Aš mačiau, Rolai. Aš tai irgi matei mačiau. Matei, Rola, šitą. Tu siuntėjai visą laiką tiesioginę transliaciją. Nežinau, ne filmuojam, ne? Žiūrėj, gerai. Ne jau filmuojam. Mes galvojam, nuo ko pradėti 2-3 mėnesius nesimatėm. Pradedam nuo to, blėt, karo kelius veikia gejų paradį karoje. Matėte, ne? Baisu. Reikia jis sugrįžti į podcastą. Ką jis pesat? Rokelį, tu matėjai Rokelio dar krumplį, blėt, raudonį nuo to gejų daug. Rokas, Rokas, žinai, ką darė? Jisai, kadangi Kauną labai gerai pažįsta, jis pro bromus. Jisai apvažiavo, jo per kėmelis pro bromus, vedė marozus. Sakėm, gražiai pradėti. Rokelis, blėt, užkirto kelią. Mes tai galim gražiai pradėti, bet Rokas užstatė mašiną. Tokioj gražioj vietoje. Su misiūnų dviesi. Su misiūnų. Olė, olė, olė. Žmonės nematė. Va taip, Rokelis. Žmonės rašė, čia netu Rokelis. Ne, čia panašiai mane. Čia mane balsas toks Rokas, geras, jis taip negalėtų daryti. Faks rodo visiems. Blet, aš taip ir galvojau, Rokelį, kad to homofobus, žinau. Aš taip ir, aš turėjau tokią nuo... Tu matai, karočiai, ne visur buvo, bet... Jo. Sovodės, jė, davai, blet, žiūrėjau. Matai, Roką, kur ant fontano atsistuoja skulitai, tai šaukia. Ateik išpysiu, tai išėkna. Rokelis. Jo, Rokelis. Eina, na, blėt, blėt. Blamba vasarėlė buvo. Roko valio, Roko nuotykiai, blėt. Visiškai. Ką tu veiki, Rokai? Kaip prasidės pasakyti. Mano, aš galvoju, aš apie savo vasarą pasakosiu, blėt, Rokelis ten seni nuo tų mitingų, tarp mitingų ir mitingų. Jo. Paprasme, jis už tradicinę šeimą Facebook'e užsimetis. Jo. Visus du mėnesius tavo dabar tiesiog nuplovė. Šeštadienio pasirodymas. Bet man virš visko. Girdėjau kaip Rokelis, man atrodo, kad Riekavo palangais, gali būti Rokai, nebuvo ten tave. Man baisiausiai yra tas dalykas, dar tam paradė, kad Rokas dalyvavo, bet man baisiausiai, kai aš sužinau, kad Rokas pabėgėlius veda per sienas. Jo, mačiau, aš mačiau, kai jį mentas bando apgrėžti, o Rokelis bam. Jo, bam, provokacijas. Bam, provokacija. Provokacija. Baltarusiškas, pažiūrėjau, pas Rokelį baltarusiškai grįvinai krenta. Taip, tu matai, kad jo Toyotas Baltarusijos diplomatijos. Žalės numeriai. Aš iš pradžių galvojau, celofans atvažiavo, žiūrė, Rokelis išlipa iš mačio. Ir kaip pats Rokelis sako, vat, COVID-as ir yra dėl to, kad Dievas mus baudžia, kad gėjam leidžiam jaustis lygiai su mum. Normaliais žmonėm. Rok žodžiai. Rokelis COVID-o kaltina tik ten gėjų. Nes, nu, vat, už patys užsileidom, sen. Va čia yra paskutinio teismo dieną, blek, pagal Roką. Taip. Viskas, pasaulio pabaiga dabar dėjau. Nu, ne pasaulio pabaiga, o šita paskutinė diena. Teismo paskutinė. Rokelis priėmė mormonų tikėjimą dabar. Rokelis priėmė vakarą, tai kas dabar negot, visi... va taifą, nes galvoju, kad siela iš jo kūno į dangų kils, bet vis dar... Visi normalus. Na gerai, viskas, aš viską cancelinau, nes rytoj mano siela išeina į dangų. Ir atsikeli vis dar savo kūnį, blė. Jo, jis dar laukia 22, nes bus per daug dvejetų, kai pasaulis sustos kompiuteriai. Kompiuteriai negali 3 dvejetų vienam skaitmenį turi. Dėl to jie kompiuteriai sukils. Nu, bet čia Roko vasara. Ne, čia Roko vasara. O mūsų ką? Mūsų vasarėlė, sveiki sugrįžę. Roko vasarą į vieną savaitgalį sutikti. Kas man jūs vasarai patiko, kiek sėkiu už Instagramą, nes nei susirašėm, nei ką, net nebuvau. Vieną dieną aplankiau nydą ir vis. Rolkos net nemačiau, su žmonu tik pasisveikinau. Stonks leido permegot pasi. Permegot. Tai ką aš supratau iš jūsų vasaras, kad kuo žinomesnis esi ir kuo daugiau babkių turi, tuo labiau nori gyventi, atostogauti taip, kaip 16 Palangoje atostogavai. Su dviračiu prasiminti, badmintoną palošti ir skanį pavalginti. Keptą duoną ir keptos duonos. Jūsų visas atostogas buvo taip, kaip aš 16 įsivaizdavau, kad taip, mano kurieniausiai kad nebūtų rūpešių, nes nori... Įsinomai dviratį už 20 eurų per parą. Jo. O bet tokai
kaip tau noris, nes tu taip visada gyveni, tipo, aš nei, kur, tipo, važinės, aš visada kaip vaikas važiavau, jo, jo. Su mamą pavaro su mopedu, taip, su motopirku. Valgyt skaniai ir kažką panašu. Ir su PlayStation, ir su gražiu mergą, šalia su dideliais papais. Aš taip pasakysiu, kad mūsų atostogas, taip kaip atrodė, iš tikrųjų man buvo vienas blogiausių atostogų, nes gyvenom kaip šikšlynė, kaip bendrabutė, aš tau pasakysiu. Kaip pabėgė. Vieni per kitus eina. Ir žinai kur, nesvarbu, į kokį tūliką eit, pas bet ką į chatą, naini, nusimišinus, šiek tiek. Galiu aš eit, net nieks. Naini vieną tūliką, žiūriu, Lūcką, iki kitą naini. Kaip per visus namus. Naini, atsidrai šalitūvą, žiūriu, ką čia gero, jie vyno, laus pavalgai, kažką, kuotlėtų statymus. Vaikai kaip benamiai, visi krūvom. Debatų, ble. Debatų, basom. Nudegę, plaukai nublukę. Nu, dviračiais tik keičiasi, vieni su, kitokiu, su kitais dviračiais. Bobos, bobos. Visą dviračius. Ne. Ne. Ne tavo, ne, jis dviračius. Ne. Pakeisiu slank. Ir laikau už rankos, o taip va, kai miegu, laikau taip savo dviračius. Miegu už birkos vieną ir už dviračių rėmą. Žmoną laikau, už mane už birko žmoną laikau. Vietoj penio žiedo, taip pastoja mažiukų, ne. Už laiką atkrausi. Neatbėgtų, neatbėgtų iki smegenų. Taip va, mane žmona už penio laiko. O aš va tai už dviračių. Bet tai straipsnė apie tave rašė Rolkas. Tai dėl to Rolkas susirinko visą viešuos ryšį. Skundas, nes aš galvau, kad gal atsiras, jeigu aš pavėjau. Daugiau haipo. Žinai, ką man panevežė Hebra sakė? Tie, kurie pats spizdėm dviračius. Aha. Po mėno, po jūsų, kai praėjo ta vis huinė, sako, aš galiu garantuoti, jie vis dar neringui yra. Jo, jo. Jo, jie vis dar yra neringui užkasti, uždėti su lapais kažkur, nes jų taip lengvai, taip seniai užsienį neišveši, taip nesidaro. Seniai. Jo, jo, jo. Tai, lapai palauk džiupiesą blokuoja, nerudeniniai lapai. Pasakai, seniukai, jų taip paprastai ten sukeltų nepaimsi. Žinai, ir žinai, ką dar vat, dėliuoja situaciją. Jo, ne. Kiek dabar ane šitoj, šitoj vietoje ne paėmė, tau reik pervežti. Yeah. Dabar kur yra čia? Dabar ir trečias asmuo, ne trečias asmuo. Seni, tos rankos nejudina, nes čia yra pederastai. Jo, dabar žiek, kurioje vietoje yra, ne? Kepuriuštoj vietoje. Dabar tu turi klaipėdomentus, tu turi kameras, išvažiavim kaip tau. Gerai, žiai, vienoj pusėj raudonoj armijai, ne? Na. Kaliningrade raudonoj armijai. Kitoj pusėj Pareini čia pai. Partizanai vienoj pusėj miškuose, ne? Ir stribai trečioj pusėj, ne? Ja. Keltas yra. Kaip tu išveši tos dviračius seniai? Čia turi pažinot kažką turi politikui kažką savivaldyti. Žinai, kada išvežė renginį? Meras. Žinai, kada išvežė dviračius? Po Red Bull'o renginį. Red Bull'o renginį. Kai važiavo visi dviračiai su visais ir išvažiavo. Bet paklauskam. Jo, žinai, kameras atsukti. Reikia kameras pažiūrėti. Ei, blėt, amerikonai nežino jie. Irgi. Reiškia, per mažai sumokėjo. Jo, per mažai sumokėjo, reiškia. Atkat. Jo. Žinai, su kuo jūs išgabeno dviračių su tuo lėktuvu, kur man tą tokį, blėt, mėlyną lėktuvą, ne, kur Afganistanis tas konteinerinis tas lėktuvas. No. Kur pabėgėlius garbėjo? No, jo, jo. tai jisai, tu nematė Nidos oro uostį, jisai sustojimą darė. Jo. 200 metrų oro uostį, jisai įsibėgė. Tuo taip pasileido. Jo, tu, žinai, kur... Sklandytuvas. Nežinai, kur būna lėktuvai. Šonu pradeda ir kai verčiasi per sparną. Jo, jo, iki Nidos namų nedarėdėjo, nes kalno. Tai patiko Nidui 2 mėnesius gyvenu? Sako, aš tau ką tik aiškinu. Kas ten gali patikti? Čiek. Nėra elektrinių vaikai paspirtukų. Elektrinių paspirtukų. Man vat kas nepatiko, kad jūsų vaikai maišėsi su Kleizos vaikais. Jo. Jo. Negrina kraujį, įsigrina kraujį. Jo, jūsų, atsiprašant, žinai, Marijampolė, blėt, Plungė, Kauniečių vaikai, su Lino Kleizos, blėt, Arijais maišėsi. Taip. Ar jūs? Vieną. Bet ir žmona gali būti. Jie maišės, aš tikiuosi jūsų vaikai suprato, kad jie yra žemiau už Kleizos. Mes po to vaikams ženklo. Į skiepį. Kad... Kai ateina jo vaikas, tu turi nusilenkti. Bet žinok, jie net laikė. Tavo galva negali būti niekada aukščiau už Kleiziuką. Dėl to esu šalmą visą laiką. Vaikščiau, kad aukščiau būtų, nes kai kurie ūgį lenkia. O šiaip tai blogai, blema. Pirmiausia, nėra kur išsinuomoti elektrinių tų
tokių, kur su šeima keturiesi galės. Vienas jau minus. Vienas. Per du mėnesius, kiek jie... Po vieną mėnesį galim sakyti. Visos linksmybės yra, nėra, nebuvo šito, kur dvi minutės iškabėt. Nebuvo dviračio, kur sukiai dešinį ir ratus į kairę. Nebuvo. Jau čia yra. Vaidoto dviračio. Jo garažo, Vaidoto dirbtuvių dviračio. Nes aš dariau pristraukimus, lankiau sportą, žinai, visą žiemą. Lankiau sportą. Žinai, lankiau sportą, yra kai motina klausia, kur tavo visi kišenpinigiai, lankiau sportą. Nesugalvoju staigiai priežasties. O žinai, kas yra lankyti sportą, ateit į mokyklą, kai jau užsidaro nuo 5 vakaro ir duot tam pačiam fizinio mokytojui tos 5 eurus, kad duotų dar ką aš pamėti. Kai nereikėtų kieme mėti, kad savo nelyjant galėtum pamėti. Kokį sportą lankyti? Pristraukimus. Pristraukimų būrelį. Ne, tau tai pasakė, kad čia naujo olimpinė rungtis, ne? Ne, aš norėjau tiesiog laimėti tą prizą. Kuo daugiau. Kur minutės iškabė ir gauni prizą. Realiai. Proteino bonkė. Šitą mane. Va taip, va, iškabė. O ten spėj, ai. Bet jisai sukas. Ai, dar buvo, man atrodo, kopėčios tokios, kur prasideda nuo vieno taško ir baigės vien, tipo, išsiskiria. Ir tos tokių kelių laiptukų kopėtėlės, ne? Ir kur realiai, nu ten labai verčiasi jos, nes jos, nu, pirmi du taškai, kurie laikosi, tai yra viena linija tiesiog. Tai, bet nebuvo net nebuvo šito. Nebuvo. O to, realiai nėra pramogų, nėra kur nueit. Normaliai apsirengti, kad taip atsisėst, normaliai pasidėti, su vakariniais rūbais. Yra dvi vietos, bet... Kuršis ir... Ir žvėjo sapnus. Ir ta kuršis ir prieplauk. Ir prieplauk. Realiai, kad tave pamatytų. O gerai, taip, kad dabar klausimas turi, kodėl kėlėt fotkis tik iš baltų vakarienių, bet nekėlėt iš žvėjo sapno, nors ten 8% vakarienių. Nuolaidą turėjo. Žvėjo sapnį 8% vakarienių buvo. 8% nekėlėm fotkį, nes kai valgai žvėjo sapnę, 8% kartų veidą nelabai gali rodyti. Raudono atsilūpų. bet juk nebuvo kiekvieno vakarienė baltas staltėsis, balti blėč lipsi. Kai... Ne. Tai mes, kadangi mes nemokamai gyvenom Nidoj, tai mums reikėjo atidirbti. Ir nemokamas vakarienės. Ir nemokamas vakarienės, tai mums reikėjo atidirbti. Bet jums reikėjo atvest. Atvest žmonių. Davest žmonių. Davest žmogų ir atvest renginį. Reikėjo, taip. Brolkai, atvest. Man reikėjo valgyti. Žiūrėk. Stonkus linksmina prie stalo. Jo. Aš per mikrofoną. Darau aukcionus. Buvo, pavyzdžiui, pirmas patiekalas. 8 eurų. Kiti mokėjo, mes nemokame. Jūs nemokame. Jo. Mes nemokame. Sevičia. Trys krevetės. Viena krevetė per pusę ir dar kita per pusę. Ir tą vieną pusę tau, bet jau kitą pusę kitam duoda. 8 eurų. Trys burokėlių karpačių. Trys burokėliai, tokie. Šiena burokėlio su ledų skaptiuku padarytas toksai burbulėlis. Į dieną, seilės ryjį, norim valgyti. Ne, ir ten buvo kaip medalionas, toks pusę milimetro storio, trys burokėliai. Karpačių. Jo, burokėlių karpačių. Ir tokie kaip aikusų nuorukos. Trys putės. Rolka. Gerai, mes nahaliavom viską, gavom gyvenimą, įvažiavimą. Mums nieko nereikėjo mokėti. Mums mokėdavo. Tai Rolka vedė renginį už tavo karienę, o aš da kurva 500 paveikslą išleidau. Jis nuotrauką nusipirko. Nuotrauką. Ne, paveikslą. Bet ten ėjo į... 500 paveikslas būtų gerai. Nuotrauką. Bet ačiū Dievui ėjo į fondą viskas. Jo. Vaikam, tai čia... Beveik viskas. Čia humorą išjungiam šitą vietą. Jo, bet šiai... Ten rimta, ne... Bet kas, pavyzdžiui, fainai... Žinai, gal ko ir fainai... Jūs rimtai vedėt kažkokį labdaringą rengimą? Rolką vedė, jo. Ne? Bet žinai, kas yra... Sarita? Kaukieno. Daugiau gyvenime niekur nevažiuosiu vasarą, nes, blėt, viskas ten nahaliavo mums. Žinai, nieko nereik mokėti. Galėtume daryti orijaus kelionės, kur eini ir, žinai, kai orijus kainus visada rodo, o jūs tiesiog einat ir rodot, va, halevai, parkingas halevai, mentai, nieko nesako. Už įvažiavimą 3 eurų nesumokėsi. Aš net nestoviu prieš lagbalą. No, mes ir, jo, pamatojau, pamirkčiai iš tiesiom atidaro ir įvažiuoja. Ir taip dar padarom, ačiū. Tai seniai, įsivaizduok, mes iki tokio lygio esam ten, žinai, kad kai atsisėdė į tuktuką. Su meru jau geriat. Meras akis nuleidęs taip vaikšto.
Kad nereiktų gerti. Kad nereiktų gerti. Meras tik jau nebepagėrė. Ne, meras bijo to klausimo, tik nachui tu tas gatvės nesutvarkai. Kas yra du metus ką? Kodėl tavo brolis gatvės nesutvarko? Nu, atvarėm pernai buvo iki kalniuko, blėt. Nu, dabar, nu, o kas tau yra? Meriukai. Babkių trūkst. Ateik, meriukai. Žinai, kur jau stonkas, blėt. Kas yra? Kas su tau, su gatvė, gan tavo ant gatvė kažkas, blėt. Nu. Sen. Im. Tu tik imk, žiūrėk, nusisuk. Ar tu savo ar savo broli, nežinau. Nusisuk, blėt. Nežiūrėkime man. O ko nemeti? Ne. Sen, tai visuokį kitokio lygio. Sukarpysim. Pažiūrėk, aš taip bėgu, duok, palaikyt. Įsivizduok, atvažiuojam su tuktuku nuo namų iki centro, žinai. Ir aš dar prašau, kad per ir toliau važiuotų, kad nu, ilgiau vaikai pasidžiaugtų, kad daugiau mokėti reikėtų. Ir aš tuktukui babkės duodu ir jis nuvažiuoja. Aš sakau, im pinigų, nereikia. Prašau, Lukas, aš atsimenu. Prašau, imk, Lukas, baik, rolka. Čia... Man kitai, buvo, blėt. Aš ir man vaikai primena iki šiol. O man žiūrėk, kodėl tu nepasivijai? Aš dar paskutinį pridėsiu, įsivaizduok. Aš einu, ane, vidury baltos dienos, einu, paprastai, kažkur ten. Noriu, nu, kad nieko negaučiau nemokamai. Girdžiu iš nugaros man tuktukas prilekė ir Lukas man tą pydisą, bet taip pat. Sako, čia rolkas pinigai, kad daugiau nematyčiau. Nes kitaip neatvažiuosiu, sako. Jo. Nes nevežiuosiu. Jau. Mano kitas experiences buvo. O prie kupolo iš visų senikas. O Jėzų. Dieve, atsisė neša viską nemokamai. Maistus neša, gėrimus neša, dėkuoja, sako, ačiū, kad atėjot, sąskaitos atidarytos. Tie vigvamai pastatyti, žmonės išvaldakį. Mes dabar milijonieriai buvo. Džezu guli šalia, dainuoja. Žinai, mūsų šitas... Mūsų šitas sezonas vadinsis arčiau liaudės. Paprastėjom. Paprastėjom, jau susipaprastinam. Žinai, mano experience, žinai, koks buvo su tuktukais, kai varėm su Bartuševičium, su Vespom aplink Lietuvą, atvažiavom porą dienų į Nidą, įsėdam į tuktuką, nuvažiavom į vieną vietą, tada nuvažiavom į Zuikio daržą, sako 35 eurai. O, prašau, blė, 35 eurų, man atrodo, šiais metais antaistės tiek nesu išleidus. Ką reikia, nu, bet čia mokame milijonieriai. Ant sužadėtuvių, čia mokate milijonieriai. Aš ant sužadėtuvių tiek neišleidau, blė, 35 eurų. Moka milijonieriai, jie mato iš veidų, ne, jie iš paprastų žmonių nejama tiek, iš tikrųjų. Daug čia, 35. Blė, da chuje, ta prasme. Da chuje, blė, nedai pravau. Aš suprašiau, jisai mintų, na, hu, tą duktuką. Kažkokį, blė, stengtųsi kažkas. Jis turi į vėcę krūką, blė, tave su pedalais ir atgal. Jis turėtų mane pravežti pro Kaliningradą, prasukt, grįžti per Šilutę ir, blė, tada per Klaipėdą vėl į Nidą. Ne, sen, pačia 35 eurus. 35 eurus, sen, nuo Nidos iki Kintų per visas marės. Ja. Ja. Taip. Ant tiek turi greit važiuoti, kad išlaikyti tokį 12 laipsnių kampą. Žinai, kiek kortai kainuoja? Teniso? Teniso kortų. Nežinau, man mokėdavo, kad ateičiau. Tai aš net neįsivaizduoju, kiek kainuoja, nes aš kaip naidau, žinai, kas žaisdavo. Tik tai tapinas. Tik tai su savo draugeliais. Valinskų tratų. Nes... Valinskų tratų. Jo. Diora. Tapinėne. Pasirodo vis dar draugai. Blė. Valinskų hebra. Diora. Jo. Seni, Valinskas dabar, vis, blė, tu matai, Valinskas ten pastovi distilerijai, ministerijai. Visur sėjo. Ne. Bet jie ten susitarė. Diora. Valinskas. Diora tada ta iš... Vaša. Tai iš burbulo. Iš burbulo. Vaša. Aš Norbe. Norbe Daunaravič, tuo, ta hebrita, visi. Jo, visi tie jau jaunieji. Ir Fara? O Fara ne jau, viskas. Ar Fara koncertų daug turi? Fara nevaro. Ta iš TikToko, ta aš toksika. Nežinau. Nežinau, tikrai. Kur dantį išmušiai? Ir toksika. Ai, ta kur toksika jis susikoja, ta. Blam. Ta iš reperė, Cherry Victoria. Cherry. Bet jinai dabar, Ne, tai Ori jinai iki apkeliavo viską ir jinai grįžo į su Valinsku dabar. Žodžiu. O kur tu atostagavai? Kas pas tave per vasarą? Jo, per vasarėlį. Aš gal miestą atostagavusi. O kaip tu kasdieną vis naujoj chatoj nakvodavai su savo? Aš išsikraušiu šiaip iš anos chatos. Mm-hmm. Galim kada? Pas, jau dabar dienų? Dabar ant dienų. Rūpiučio pirmą išsikraušiu. Geras. Paskaičiau 3200 eurų į balą. Į balą, jo. Nu, aš galėjau jau vasarį išsikraušiu. O čia vat, nidai tau tiek būtų sumokėję, jeigu būtum atvaręs mėlį. Jau, blėt.
Ektina. Mėnesį. Šiaip skaudu. Ne, tai čia visą vasarą nidogai. Kur aš tiesiog, man reikėjo pasiparinti, realiai būtų 2 dienos užtrukę ir aš būčiau persikrustęs, bet aš atidėliau. Dar kas link atidėliojimo. Ne, pinigų turi, tai gali, žinok, kiek... Jūs, pavyzdžiui, sumokėt PVM už pirmą pusmetį. Šiuo metu. Aš kiekvien, negaunu aš kokį PVM. O žinai, kas būna, jeigu iki rugsėjo 7 nesumokė? Ne. Nes aš tik gerai žinau. Kas? Užblokuoji visus, nakui, tavo sąskaitų ir parašo žinutę, gali disponuoti 206 eurų savo lėšų. Jo, palieka 206 eurų VMI. Prisiskambinti. Ta prasme, aš turėjau 7 kartus paspausti tam tikrą skaičių, kad žmogui prisiskambinti. O tu neturi... Jeigu skambinate dėl liudijimo verslo, spauskite vieną. Aš tiesioginė. Jeigu skambinate rusiškai dėl verslo, spauskite dvietą. Tada, nu, gerai, 4. Jeigu... Jūsų pokalbis bus įrašinėjamas. Labą dieną. Labą dieną. Pala, gerai, aš čia prisiskambinu. Tererė. Ir žinu, labą dieną. Sakykit, dabar gavau šio tokią žinutę, kad man reikia sąskaitą užblokavau, nespėjau sumokėti mokesčių. Kur sekundę palaukit. Alio. Klausau. Labą dieną. O, žinokit, ne čia. Jūs dabar turit ką užsirašyti. Skambinkit numeriu. 852 52 būtinai. Kur būtinai 52 į paprastą. Palaukit signalą po 8 į savivaldybę. Paskambinkit į savivaldybę, jūs nukreips kur eit. O gali būti, man reikia sodros. Ne. Žinai, kaip būna čia reikia. Rolka, žinai, kaip būna, kai paskambinto numerį tave sujungia ir po 20 minučių vėl kalbis tą pačią bobą. Nes jinai yra tų reikalų vadybininkė. Bet tu ne taip pasisveikinai su ja, tai dėl to nukreipi. Tai mano dabar visas sąskaitos yra užšaldytas ir karočio, turi 200 šiam eurų. Dar šiam turi grinų, mačiau. Ant galvos. Šiam yra, jau žalo. Tai dvim. O tai kaip tavo baigėsi plumberio visi reikalai? Klausyk, kas ten su vandeniu pasirodo. Labai viskas paprastai. Jisai atostogavo 2 savaites. Grįžo. Sako... Dėl viso pikto kondicionierių. Patikrino. Jisai atėjęs tokį bičiukų, kuris turi šilumos aparatą. Virbulės. Tarp kitko, jeigu yra problemų, dėl atlykina kanalizaciją sauso.lt. Fakin... Va, atėjo bičas, 10 minučių, jis jungia šitą ir aš matau per ekraniuką, rodo viskas raudonai ir kur vandens susikaupė mėlynai. Nu, ten minimalus temperatūrų, jo. Mėlyna. Žiūri, žinai, nes prieš tai priminsiu, santechnikas 2 dienas ieškojo, kur yra lykas. Ir jis žiūri. Aš sako, kas už šitos sienos yra? Sako, mūsų drabužinė. Einam, sako, pažiūrėsim, ateina. Ir batų dėžių pridėta. Nu, ten, žinai. Mm-hmm. Aistės jau. Nes mes kaupiam batų dėžės. Bib žino dėl ko. Nu, bet pinigam. Bet atrodo, reikės batus parduoti. Pinigams. Jo. Tai celofanai vilksis pinigai. Celofanai. Aš taip darau. O kur tu kešo laikai? Nu, paaiškai, kur daugiau. Ir žinai, kur... Nes nahu, tas seivas netilba. Labai fainai yra, Naiko dėžės yra 500 labai dėžiai susidėlioja. Tai 4 krūvas. Jo. Aš žinok, pydysiu net tiesiog dedu, tai maišą ir tiek. Ai, aš pydysiu net. Tiesiog kai maišą. Aš kadangi perku batus tik iš Masimo duti, tai man maišiukas užraukiamas. Geltonų nerenku. Fu, man tokie purvinokšniai tokie. Kaip nutries. Nu, tai ir dešimtinių nemėgsti irgi? Mėgstu, tai saulės spalva. Dešimtinis duoda vaikam žaist parduotuvį. Monopolį. Žaidžiam Monopolį sen. Kur praniukas, blėt, ateina. Kiek šita fake arbata kainuoja? 40 rusų. Rusiškų. Ir praniukas pačiarvo. Plėšo. Kiek šitas su 200 per pusę? Po 100 du. Du po 100. Pasmulkina, blėt. No. Tai karočia, jo, įsigvečiu tą atvarys, sakas šitoj pusėj. Apeinam, nukėliau vieną, antrą dėžę. Ir antrą dėžę keliu ir jau matau išpuvus sieną, blėt. Ir žinai toks, blėt, kur atrodo, laukiam 2 savaitės, kol žmogus turi kaipabus. Kur galėjom tiesiog, blėt, nait prie sienos ir pasižiūrėti, ar nėra siena išpuvus. Aš įsivaizduoju, jis tai vaikšto. Tai va, tai ten, kur buvo kondicionieriaus tas, blėt, šlangutė, nes kondicionieris pasirodo kibiro vandens pravaro per dieną, jeigu visą laiką jungtas yra. Bet kur išteka jisai tas? Jisai kanalizacijoje. Ai, kanalizacijoje.
atsipa jų. Ir mes nu, žiūrim visą sieną šlapę, blėt. Tai pradėjo iškart išdaužę, viską išdaužę, šlangutę, blėt, pakeitė ir per 3 valandus. Ir uždėjęs gipsą užpakliuotą. Uždėjo viską. Ta, o, kitą dieną atvažiavo uždėjo, blėt. Ne? Realiai, kur jo. Net nesimatė blogas, nieko. Buvo tiesiog nuleidimas. Ir žinai, kas buvo jėkingiausia, kad mes tas dvi savaitės, blėt, buvom išjungę karštą, šaltą vandenį, nes galvojom, kad kažkas iš tų tikrai. Net, blėt, kanalizacija buvo užsukę. O pizdavo 30 laipsnių šitą no. O mes pizdavom, blėt, blestinom kondiškę ja. Prie plus 30. Ir nešito tiesiog. Ir rauginot tuliko vandenį. Mes varydavom, blėt, šikti seną hatą, blėt. Aš kurva gyvenu. Prieštukas sumokėjau išsikimą. Mažyti, blėt, aš tai jau taip būžiau. Santechnikas sako. Seni, 3,5 gavo, tai galiai nidu išsikti, blėt. Santechnikas sako, nesiparink, aš už tą, kur glaistis, aš sumokėsiu, nesiparink. Net grigėjo 10 ai, gerai, metų, leidu šūdus mažiau sumokėjo, taip išskiriškis. Negu tu, blėt, eik. A, girdė. Mes svaistę, blėt, kaip šunis, atsikeldavom, išvedam koko pašikti, mes išsitreniravom šikti ryte ir vakare, blėt, kaip šuo. Mes išvedam koko, grįžtam, nuvarom su mano motorolį, tai įsivaizduoju, kokį gėdą aš pasisodinu aistę ant motorolerio ir varom šikti, būdų, blėt. Ir jau Jo, nuvarom į chatą, aš pirmas pašiku paprastai, nes būna iš ryto. Nes moters eilėje. Jo, aš pašiku, tada ne, išpurški tai viską, tada aistė pašika, tada aš nusimaudau ant tų visų, blėt. Garų. Tada aistė nusimaudo, sėdam ant vespo šlapiais plaukais, grįžtam namo ir laikom, blėt, nevalgom rizikingų maistų, jokių, nieko čirvinio, nieko aštraus, nieko... Tik tai riebalai ir angliavandenį. Jokių pieno, jokių laktozių. Iki vakaro laikom šikną suglaudę, kada vėl varysim 8 vakarą su motoroleriu pašykti chatą, blėt. O kondiškės blestina, blėt. Blėt, o aš įsivaizduoju. Ir dar kasdieną babkės mokė už kitą chatą, kad varai 20 eurų. Meanwhile, 2000 kilometers away. In the meantime. Blėt. Stonkus kopose, bybį smėlį, blėt. Ne. Esant technikas dedas, blėt, nuo bendros. Nachui, dar tas objektas. Kriaut viską, žiūrėt, žinai, kur dedasi į lėkštę bulgūro, blėt, kruopas. Jisai Turkijai, blėt, skysurfina. Jo. Ta visus, blėt, surfšaina. Su vaikais. Surfšaina, kaip vadinas tas? Paraglaidina. Paraglaidina, na, kai surfšarkina. Kaituoja. Ne, nu, kur prisi. Kaituoja. Jisai kaituoja. Rusiški kaituoja. Per daug nesiparin, mes jam fotkį siunčiam iš Akropolio tulikę šykam. Blėt, staties rajonės. Ai, 2 eurus mokės. Jisai gerai grįžti, blėt, motherfucker, blėt, kaip užpis. O tu kandiškė. Vizė, 2 savaitės negali pabūt vasarą be kanalizacijos ir vandens, blėt. Aš dabar pagalvojau, kad į kas būtų atsitikę, jeigu man būtų susipisę kondicionierius, nes aš visai vasarai palikau įjungtą kondicionierių, nes yra visi langai, kaip čia į pietų pusę ir galvoju, nu, nežinau, mano kaimynai, kurie gyvena, galbūt būtų perkaitę. Tai jeigu būtų, blėt, buvo savarija, 2 mėnesius realiai nebuvo namie. Sizduoji. Aš manau, būtų kitą dieną gavęs žinutę iš avarinio. Tos, kur net nereikia telefono atrakinti. Pip, pip. Pip, pip. Jo, ateina škvalas. Pas mane galėjo Maksimą ten kokį nors laikytis, nežinau. Lidlas galėjo jo šaldytuvo pasidėjęs laikyti. Jo, aš manau, kad aš vėsinau savo kaimynams stogį ir dariau gerą darbą. Vakarą, blėt, sveiklau, kaip šaltai. Kaip šaltą, nako, nuo lūdų, blėt. Nebuvo užpelkėjusias jūsų chatą. Tas po 2 mėnesių. Nebuvo pelėse kvapas. Ne. Čia valytojas atėjo viskas švalė, ten gomos. Nemokamai. Švaruosiasias. Tarnai mus čia atvežė, seniai iškraus. Ne, tikrai nebuvo, nes mano buvo pagrindinis dalykas, išvažiuoji, palieki bardaką, tada atvaro, sutvarku namučius ir visai vasarį nebegrįžti. Ne, žinai, dėl ko aš vatinydą pagrindinę priežas, dėl ko nevariau, nes visą birželį ir liepą mokėjau už seną chatą, maždaug 2 eurų per dieną, už naują procentus daugiau. Palūkanas ir paskolas, ir dar, blėt, žinai, vienu metu turėt 3 chatas,
Ne mano kišenį. Jo, jo. Pasirodo. Be galėjai neturėti jų. Galėjai neturėti. Persikrausti pirmą dieną ir išvažiuoti nidą. Niek, blėt. O kitais metais važiuosi? Da pizdu. Da pizdai. Kitais metais jau varysi, tikrai, ne? Kai yra šaibų, darai, ką nori, blėt. Kitais metais varysim? Varysim. Darysi kitokius pasikalbėjimus tik tai nidai, kad būtų. Visi tegul patys važiuoja, blėt. Patys blėt. Tegul patys perka trašos mokestį tą, blėt. Jo, jo, jo. Baltarusijos laivą galėsi daryti visą laiką. Arba Klaipėdai tegul būna visą laiką. Galvoj, neateitų. Taip, ne, blėt. Viskas. Padarim per traukėlę, einu aš pamyšiu. Nedarim. Du, kad šnekė. Ateik, mišku, mes šnekė. Pabūsim. Ja. Seniai išsišnekė. Šnekė nedoj buvo, blėt. Eip, taip. Geriausia, kad gali ir vieną į kitą pusę vis tiek tulika prieisiu. Ja, valna. Novaja valna. Besti be. Bes plačiut garaja. Pirmoji reklama šį sezoną. Gerai. Iš televizijos bokšto. Paminėkim, kokioje nuostabioje vietoje šiandien esam. Vieni gal ir iš istorijos paskutinių. Pagirkim. Mes padarėm tai, ko rusai nėra padarę. Užėmėm. Uždarėm televizijos bokštą. Ir mes, kad nustotų sukti. Ja, dabar 5 valandom, kol mes ne... Tiesiog nusipirkom. Ja. Nenusipirkom. Darbe nemokom. Mes nei cento nesumokėjom. Mes atėjom, sustabėm televiziją. Dabar pusė Lietuvos LRT nemato, nes mes... Internetas neveikia. Nėra baiski. Eik, jokų labai. Ne, žinai, ką aš supratau, užlipęs. Tikrai. Aš, tu bent jau nežiūri, blėt, aš supratau užlipęs, kad mes realiai miške gyvenam. Sen. Jo, dabar, Vilnius yra... Vilniui atrodo miestas Vilnius, bet čia yra medžių, miško daugiau negu žmonių. Aš pasakyčiau dar taip. Dabar tu Gediminą užkelk, kunigaikštį Gediminą užkelk į televizijos bokštą, laiko mašiną gražinsi. Blėt, Vilnius čia, ne? Iš ką dar pažiūrėjai? Manau, iš pagal upę. O, sporto rūmai. Dar nesutvarkė. Sporto rūmai? Pydarų rajonus. Nes aš garantuoju, buvo ir jo laikai. Jo laikais. Čia. Lenkai ten gyveno. Jo karaimai ten. Jis mesdavo visus, kas biškai. Kas nebuvo baltas žmogus heteroseksualus, buvo trakuose. Kitoks. Trakuose. Jis kitoks buvo, jo. Sako, to iki binus daryk, blėt, čia barėkus, karočia. Eik, bet užmesti gyveno. Jo. Kiam kilometrų. Pilies. Po to aš nieko... Minimum kazokai. Kodėl raudona pilis? Nes... Gėdos pilis. Dabitas. Jo, išsiskutinėja šonus, ten žinai, užsidėkus. Žinai, ko, žinai kuo Gediminas garsėja, jisai labai užsidarydavo mašinos langus ir persdavo, žinau. Priperzdavo visą mašiną. Bet tai visi taip daro. Visą mašiną, ne. Bet čia Gedimino buvo brožas. Ai. Taip pradėjo šitą? Jis nežino, čia iš proto Pemzas, žinojau. Aaaa. Jo, jisai persdavo, jisai užsidarydavo pilį langus visus, pakviesdavo kokį ministrą, nu ten tą... Bet stiklų nebūdavo. Reikalų ministrą, ne, jis... Vitražus, uždarydavo vitražus. Tais laikais jie dar daugiau prisigalvodavo, negu mes dabar. Telefanų uždengdavo. Jo, Gediminus sukviesdavo visą menę, tipo tų didiko, ne, jis viską uždarydavo ir priperzdavo. Bet čia jo toksai humoras būdavo. Nu, kaip sen, man toks pat nepasikė. Iš kunigaikščių humoras mano kilės. Lėt, jo, karališkai jokaujus. Nu taip, taip. O kai... Bet to gerai, jeigu aš Jėvą paperdžiu ir Jėvą po kaldrą pakišu, tai čia irgi aš... Irgi gerai. Aš sakyčiau mūsų... karališkus zoom. Karališka erdvė. Galimai, kad turite Gediminaičių kraujo. Jėva tokia. Bet rimtai pagalvo, kaip tu, jeigu būdamas kunigaikštis turi visus pinigus, visą valdžią, kaip tu humo... Kai iš ko tu jokies, pavyzdžiui, kaip tu humo... Kas tau jokinga yra? LSD-ką atnešu tau humorą. LSD-ką. Švarai pamedžio, žinai, jaučiu būdavo jokingiausi tais laikais, kai skirtingi du gyvūnai iki mirties pizdindavosi. Ne. Vis tiek jaučiu, jie niekur neišeidavo, tai turėdavo, mes medžioklį turim išvaryti. Taigi pilnos menės, pilni... Kailių priskabim. Kaip vadinasi tie... Ne, kur laikydavo visi podeliai pilni maisto, kur jūs varot trysę? Na. Tai mes su Algirdu susikėjom. Mes su Algirdu, kestučiu varom pašu. Galim mes šarnai šiaip pradžiuoti. Galim trys bernai. Galim trys bernai. Su dviem nakinėm. Galim trys bernai su dviem nakinėm šarnai. Iki prakos. Iki proslavas. Šarnam užkauti. Polocko. Galim iki Polocko palėkti, blėt. Ir paragauti. Bet žiūrėk, dabar mes esam... Midaus. Žiūrėk, mes trys esam kunigaikščių atitikmuo šiais laikais. Na, ne? Taip. Kas daugiau, jeigu ne. Kaip tu galvoji, Gediminas ir Vytautas turėjo savo, blėt, bobus dvi savaitės įtikinti, kad išvažiuoti į kelionę? Žiūrėk, pirmiausia, pradėkim nuo Vytauto, kad jisai
save turėdavo įtikinti, kad nebuvo bairą. Man žinai, kas sėkingiausia, kad man tie bobiški rūbai tinka patinka. O, kaip tu galvoji, aš su raudonu lūpdažiu atrodo vulgariai ar vulgarokai? Ja. Vulgarokai, jo. Jaučiu joksas iš man. Žiūrėk, nu pala, nesijok. Aš dabar išėjau. Ja. Taip gerai? Žiūrėk. Va. Opa. Va. Atrodo, kad būtumėt vaidinę Vytautą, pasakyčiau. Matėm, kai vaidina. Painas buvo skečias. Jau reklamos šešias. Gerai, VPN. Surfshark VPN, kuris yra aktualus šiais laikais ir visiems labai reikalingas, visiems tiems, kurie rašinėja komentarus ir nori, kad jų namus politinė pasibelsų. Ja. Reikalingas tiek ir Lietuvoje, tiek ir užsienyje. Dalykas toksai VPN yra, kad jūs galite pakeisti teoriškai savo lokacijos buvimo vietą. Ir jeigu jūs mėgstate arba Lietuvoje žiūrite kažkokį Netflix'o laidas arba kažkokias online televizijos laidas. Arba, pavyzdžiui, išvaryti Ispaniją, bet norit vis dar pažiūrėti lietuviškas laidas. Draugus. Ne, lietuvius, tai meilė be sienų, gal žinai. Kai nereikėtų emigrantas TV instaliuotis, tai tiesiog VPN pasikyti. Aš, pavyzdžiui, Ispanijai, kai buvau, man reikėjo prisijungti prie kai kurių lietuvius, gal užmesti kokį dvacoką už tenisą, žinai. Gal toj šaly neveikia tam tikrą lažybų bendrovę, prisijungi Lietuvą. Ir tu tada gali prapysti dvacoką. Taip. Su filmais taip pat. Mes buvom į Ispaniją išvažiavę draugus žiūrėti. Amigos. Ir ten nepažiūrėjo. O ten nepriklauso. Ten jau prarodyta viskas. Ale? El amigos jo. Yra taip pat svarbus dalykas, kad su VPN-u pasikeitęs jūs esat nesusekamas ir apsaugote savo duomenis ir nieks tikrai negali jūsų tenai nulaužinėti ir kištis jūsų informaciją. Nu, žodžiu, VPN keitimas yra kaip gan Donas. Švaru, saugu, paprasta. Taip. Niekas neprisipys. Dar geriau parduosi. Ne, čia buvo Max geriau. Man, su VPN-u yra daug tų dalykų, kaip HBO, ten Netflix'ai ir visi kiti dalykai. Aišku, bilietus pigiau gali nusipirkti, apsimetęs ne kokiu nors vokiečiu. Amerikiečių. Bet realiai bet tas saugumas ir toks patikimumas yra pagrindinis VPN-o. Gerai, mes įmi VPN, o tik kas mūsų remėjo? Surfshark. Pavyzdžiui, aš būnamas Kinijai naudojau VPN'ą tam, kad galėtum pasijungti. Šiaurės Korejos televiziją. Apjuodinti imperatorių. Suplaudinti savo mešką. Žinai, Rolka būtų tikrai tas, kuris iš Šiaurės Korejos nuvaro ir pasiema Kim Jong Ilo fotkį ir kiauš tai bėgimą fotkį. Ir daugiau niekas manęs nebimatė. Jo, 40 metų sen. Darbas išlaisvina. Tik Instagram'e. Blogas mintis. Arbeit macht frei. Kaip sakau, aštuoniom kartom teistumas iš karto. Jo, jo, žiūrėjai Raugano gal tą podcastą. Klausiausi. Eina nachui. Iš Šiaurės Korėje tikrai nedarysim komandiruotės Raugano, žiūrėjai, ne? Ne. Heavy. Wow. Heavy. Kur žinai, pana pabėgus iš Šiaurės Korėjos pasakoje. Korėje? Ir net, jo. Ką aš žinau, tai aš jų neskiriu, blėt. Supratau. Gerai. Ne. Ne, nu jo, Korėja, aš išsiuzau, jeigu iš Šiaurės Korėja, matyt korėjietę. Gal blėt vietnamietį iš Šiaurės Korėjos. Bet ne. Ten yra Šitą dalį iškirpam. Ta iš N raidės. Ne, neiškirp nieko, užbipink į tą iš N raidės ir tą iš Č raidės. Nereikia iškirpti. Ne. Daugiau nesupras žmonės, apie ką mes šnekam. Ir žinau, ar jis buvo korėjietė? Tai ne. Ir šitą užbėgti. Gerai, aš jau žinau, kur tu į vieną restoraną, barą Vilniuje, kur tu nueitum, jau tu nieko nebegautum. Ten dirba. Kamikadzei. Primuštų. Ironiškai, kad jis vietinės. Kamikadzei seniai gautum tokį patiekalą. Ne, aš pats ne rasistas. Aš taksistas. Aš pasirinkau. Tu tik tai rašai komentarus. Aistė ir pusiau azijietė. Iš Kazlų Rūdos. Nes kai ėjo šitas mongolų totorių armija. Kybino ordinas. Nešė kybina saulė į vakarus. Paliko, nutrupėjo keli. Kybiniukai ir va. Atpažins iš garbanotų plaukų ir tiesios nosi. Stiprų žandikulio. Jo, iš aukštų ūgio, iš Gerai, mes jau pardavėm Visos, viską matot už nugaros, ten atskrido čia toksai
Paukščiukas. Paukščiukas, ne paukščiukas, toksai baineris skraidantis, tai rokelį čia uždėsia, ne viskas, kad mes matytų. Jo, nes, pavyzdžiui, labai geras baineris yra, sako, kad dažnai prisijungus prie Indijos lokacijos galima rasti net 50 arba 100 eurų pigesnius aviabilietus. Wow. Duomenų apsaugojimas, dar vienas populiarus punktas, dar siūlomas Surfshark Alert, kuris praneša apie jūsų datos nulykinimą. Įvedu savo elektroninį paštą, galite matyti, ar jūsų e-mailą susiję duomenis buvo paviešinti, naudojant VPN, užtikrinamas saugesnis naršymas internete. Žodžiu, jau dabar, techniniai dalykai jau. Dabar jau yra tikrai visur privaloma šitas VPN. VPNčiką. Kas vyksta pasaulyje, tai jo. Ne, nereikia toli žiūrėti, kas Lietuvoje dedasi. Tiek visko vyksta, kad net mes einam prie temos... Kas jums daugiau problemų kelia? Ar gei, ar pabėgėliai? Man šiaip sąžingai, nei tie, nieko. Ne, man, mano gyvenimo nepakeitė. O man, jau matau. Bet su pabėgėlė apsiženijęs vien. Man tai ne, man kelia, žinai, man pirmiausia gal eikim chronologiškai per visus per visą vasarą. Per visos vasaros įvykius. Birželį mes ir pabaigsim Gurevičiūtės skrybom. Sudimka. Sudim, bet čia turėsim atskirą segmentą. Atskirą podcast. Visą sezono metu mes Gintarės Gurevičiūtės eisim per retrospektyvą. Pradedant nuo Lino Karaliaus. Jo, žinai, kaip darom, gal darom savaitinę laidą, bus visko jo, su Gintarė Gurevičiūtė, bus visko su Gintarė. Gintarė, aš nežinau, kaip tavęs dar neatleido iš tos laidos. Jau atleido. A, jau atleido? Ne, bet, jinai pati išėjo. A, jinai pati išėjo, bet aš mačiau dar jinai fotkę, dedasi ar su Butkutė, ar su kuo, kad jinai, oi, tokio žmogų pakalbinti čia, blėt, didžiulį. Tai jinai pradeda internetą gal? Kaip jinai laido, YouTube'as galbūt. Daug dievė, jai sveikatas. Daug dievė, tikrai. Bet sveikatas neturės, nes nesiskėpė. Ne, Gurevičiūtė paskutinė, bet prieš tai dar buvo audra, jaučiu kažkokia buvo vasara. Audra. Pabėgėliai. Gerai, greit išsprendžiam pabėgėlių problemą. Buvo, palauk, mitingas buvo. Pradėkim nuo pabėgėlių, kur buvo. Rugpjūčio 10 dieną. Prie Seimo. Jo, su kartuvėm. Gerai, ne kartuvėm, su gražiai. Man, aš sakysiu taip, man patiko, tikrai, galime kaip šokių projektą. Man patiko gražiai. Jo, man patiko. Kiek balų, duodavo? Ne, čia apskritas dešimtukas, bet ne apie tai išnekam. Man patiko, kad žmonės ne šiaip ėjo rėkaut. Bet blemba, jie realiai atnešė kartuvės parodyt, kas jų laukia. Man patinka prop komedį. Ta prasme, man visada komedija yra zaibys, kai yra propsų. Taip. Kai vyras moterim persirengia. Klasė. Arba žydais. Jau klasė. Šiuo atveju. Žydų. Užsidedi praplikusi tokį peruką. Haimai. Jeigu biškia nosės tokį užsidedi kuprelę. Kumos, jo. Va, čia yra nu, super komedija. Super. Man, bet, nu, matai, čia jie tikrai jie darė meninį instaliaciją. Jo. I buvo kartuvės ir koks buvo užrašas? Čia yra čia vieta... Čia seimūnams ar ten. Jo. Jo. Man patiko, pavyzdžiui, kad prisiminė istoriją, kad holokaustas nebuvo jo. Leistas. Man labai patiko, jo. Žinai, žydų... kad yra vieta ir laikas. Mes žinai, ką mes labai nuvertinam tai, kad pas mus labai daug iš tikro žydų žudinių buvo. Jo. Ir mes kažkaip linkę pamiršti. Jo. O aš sakyčiau, reikia tempti į viršų. Į viršų. Į viešumą. Kad mūsiškiai daug šaudė žydų. Jo, šitą reikia paminėti. Išdavinėjo, kur yra. Vokiečiai. Buvo, kas gelbėjo, bet ten... Man minimaliai. Banditų daug buvo, partizanų visokių. Partizanų reikia paminėti, kad ne vien gerų ne vien buvo. Geriau. Labai daug blogų buvo partizanų, kur iš miško ateidavo, žudydavo žmonės, kurie, tarkim, tiesiog kalbėjo su rusų kokiu kariškiu. Nu, žinai, jo, tiesiog, kur darė savo darbus. Aš manau, šitą būtiną paminėti. Nereik nuleisti istorijos pakraščius. Man labai smagu. Istorijos detektyvai. Žinai ką, pradedam naują laidą. Istorijos detektyvai. Antidetektyvai. Istorijos sekliai. Žiūrėk, aš sakyčiau, kad yra nebėra, žinai, kaip būna kartais too soon juokauti apie kažką. Yeah. Man atrodo, po holokausto yra daug praėjo laiko. Pakankamai laiko, kad mes... Kad gali naudoti tuos simbolius, žmonių kankinimo simbolius, gali jau kad pagaliau prilyginti, naudo. Kad prilyginti savo kančiai. Aš manau, nes nieko nėra baisiau už du dalykus. Holokaustas ir prievartinis skiepijimas. Žinai, nori anekdotą pasakyti, jo. Nieko nėra baisiau, kur tu gali neatsiskiepyti, bet
laisvę tavo pažeidžiamą. Aš sakau, aš tai tikrai, tikrai ir kartu Rokelis žinau, kad pritars. Jo, Rokas. Rokas tikrai pritars, kad jeigu jau duodat galimybių pasus, tai jau žymėkit numeris ant rankų ir varykite golaką. Jau man čia yra toks pat, čia yra lygiai toks pat nusižeminim. Kitas dalykas. Yra labai svarbu sakyti netiesą, bet labai padarius teisingą veidą. Supranti, link kur aš links? Tokias biški pauzės, pauzės. Lyg aš suprantu apie ką šneku. Supranti. Pasikviest kokį paimkim nors gyvūnėlį detektyvą ar ten advokatą, kad ras baigęs aukšto mokslo, nesvarbu kokioj politechnikome, bet jisai yra advokatas ant popieriaus ir jisai Būtų gerai, jeigu dar filologo, jeigu turėtų filologo išsilavinimą, kažkodėl, blėt, Lietuvo, jeigu turi filologo išsilavinimą, čia jau antivakseriam atrodo, kad čia jau jisai... Nu, neskirsi žmonių, aš labai nenoriu, kad skirsti tom... Jo, ne antivakseriam, valstybininkam. Neskaldom visuomenį. Atrodo, kad tai, jeigu turi filologo diplomą, tai jau gali šnekėti viešai apie skiepus. Žinai ką, aš tokį kitą gripą turiu. Gripa, tai turi bifą. Bifą gal taip norėčiau pasakyti. Žiūrėk, dabar biški Lietuva suskirstis į tas, kas skiepės ir nesiskiepė, ne? Mes nesakysim, kurie teisūs, kurie ne. Bet jeigu jūs, pavyzdžiui, nepasiskiepė, jeigu jūs nepasiskiepė ir jūs tikrai galvojat, kad visi pasiskiepė mirus po 2 metų, Pavėjom būtent? Jo, jie visi sakė, visi, jų yra dabar visa, ne, nuik bet kokio overlingo video, visi jau susirašinė, taip, blėt, jau jie gailisi visų, kurie paskiepėjo, kurie mirs po 2 metų. Ir aš taip sakau, jeigu jūs tikrai tiki tuo, tai pradėkit ruošti. Pradėkit, blėt, daryt kažką, ne komentarus rašyti, jum po 2 metų reiks, blėt. Lėktuvus skraidyt, blėt, atominis elektrinis. Eikit, žiūrėkit, kaip elektrą veikia, blėt. Išsiaiškinkit, kaip elektrą reikia daryti iš dyzelio, blėt. Nes tas advokatas vienas viską užims nepadarys. Ir 3 humoristai, ir 4 politikai. Po 2 metų bus jau per vėl aiškinti. Eikit dabar, blėt, vietoj to, kad jūs einat, rašat, mus daunais vadinat, kad mes mirsim, blėt, ir visa kita. Tebūnie. Išsiaiškinkit. Ne, aš nesakau, kad mes nemirsim po 2 metų. Aš nemetu akmenėlio. Ne. Nes apdruk mes rimtai pradedam po 2 metų mirti. Gerai, mirštam. Gerai. Aš tada gerai, o kas overlingą parskraidins? Hebra, pradėkim nuo to, kad aš esu pasiruošęs perduoti savo žinias. Aš taip pat, ateikit manęs, klauskit, kaip podcastą daryt, kaip komediją. Kaip vest Lietuvos balsą, žinai, kaip filmuot laidas. Jums reiks pravers šitas žinias. Nes aš galiu pasakyti, visi, kas daro podcastus, visi yra pasiskiepę Lietuvoje. Jūs liksit be podcastų, nu, jūs ateikit paklausyti. Yra ir geresnių laidų, kur daugiau humoro, kur gal daugiau išmokos. Gal daugiau zatyros gal nėra. Blėt, nes liks tik tai, žinai, liks tos profesijos, kurios ir taip jau turi perteklinių darbuotojų skaičių. Jums reiks, atsiras jėgos vakumas, taip. Jums reiks užpildyti. Ir tikrai neskaldom ir nežeminam. Jūs atsipalaidavę esat. Žinai, kas dar yra svarbu. Nes galvoju, kad viskas savaime pasidaro. Jo. Dar yra vienas svarbus dalykas. Pašalpa savaime. Mokslininkai visi, kur dirba su technologijom, išradimais. Išmokit eksperimentus daryti. Jie išmirs. Išmokit mediciną daryti. Išmokit, nes liko pasaulyje. Ne, medicinas ne, yra vaistažalių, yra įvairiausių dalykų. Aš tai bežiūrėk. Hemopatinių dalykų. Seni, visi grįž prie gamtos. Tos. Vėl su lankais, vėl su šautuvais, eisi lauk, medžios, žvėjos, tai, o mersai išimtiniai. Nahu tos lėktuvų. Jo, važinės vien mersai, pasatai ir espeisai. Jo, ir galaksi dar. ir baimui. Ne, čia nieko tikrai neįžeidžiant ir nežeminat. Ar kas žemina? Nieko nežeminat. Pirmiausia, bet jeigu tu šventai tiki, kad pusė žmonijos išmirs po 2 metų, Aš sakyčiau, turi pradėti ruošti. Ne tik, kad šventai, tik tu šventai žinai. Žinai, nu. Ir tu nervuojas, kad kiti nežino. Jo. Žinai, mes jau nebesam tam lygi, kur man atrodo, Nebėra jie mirs. Laik. Ne, aš žinau, kad jie mirs, bet kaip juos įtikint, kad jie mirs. Jo. Mes jo. Jau šitam lygi. Bet aš dabar sakau, visi pasiskiepė, kurie žiūrit, o mūsų tokių yra daug,
Trys tikrai. Pradėkim mokyti žmonės. Aš sakau 4000. Max čia. Išpūsta. Nu gerai. Išpūsta ir taip. Podcast. Gerai. Kad ir. Yra tokių durnelių, kurie galbūt pasiskėpė ir kaip mes padarėm klaidą. Taip, aš dabar gailiuosi, kad mirsiu. Aš tai labai gailiuosi. Bet tu ant laidotuvių turi? Žinai ką, čia jau nebe mano problema. Aš, ta prasme, mano laidotuvės yra ateities kartų problema. Jo, galit, sakiau, galit mane sudeginti, galit išpist, galit jeigu suvalgyti. Aš, jeigu aš buvau bent kiek geras vedėjas, mane gal LNK palaidos. Už LNK pinigus. Nebus kam laidot. Nebus kam laidot. Nu tai tik tiek. Džiaugiuosi, kad vaikai tave palaidot. Visko. Jo, jeigu, dar nepasikėpite, aš gyvi bus. Jo. Ja, bet pavyzdžiui, ane, jeigu... Pasitvirtina tie geriausi spėjimai, visi išmirsta tie, kurie paskėpė. Teisingi spėjimai. Dabar žiūrėk, kas užims didžiausius postus, ane? Prezidentas, nu, Nausėda lieka, nes aš nebėjau, kad jis paskėpė. Ne, ne. Jisai šaunulis ir kitos pasaulyje. Celofanas Seimo pirmininkas. Tik. Ten, jo. Šiaip aš visą šitą pergalvoju ir galvoju, jau geriau mirit po 2 metų, negu gyventi šitam pasaulyje. Aš net, žinai, aš iš principo, aš, jeigu pradėsiu mirt kaip musės, aš noriu pirmas mirt, kad nematyčiau šypsenos jų veiduose. Ir, žinai, kur tu, blėt, eini mieste ir jau pusė tavo draugų išmirė ir jie tokie, tai tau kokį savaitę dvidė. Jo, ta, kada tu šypsenytė. Blėt, aš neištverčiau, aš pats geriau savo persigrįžau. Jo, gerklė. Aš nenoriu... Ta prasme, jie, kokie jie yra smag, visi pasakodami, kai kažkokia jų teorija išsipildo, tipo, tai įsivaizduok šitą teoriją, iš tikrųjų paaiškėtų, kad yra teisybė. Kas tarp kitko, mes gal, aš pavyzdžiui, prisipažinsiu, kai žvengiau, kai visi sakė, kad čia gali būti laboratorijai padarytas virus, dabar jau, blėt, nuryjai savo žodžius. Nes taip ir yra. Ne, yra... Ne, tai 99% kad, blėt, laboratorijai padarytas. Ne, taip ir yra. Man... Taip kaip mes nuryjam savo žodžius, kad manik reikėjo siūsti Euroviziją. Ja. Pasirodo, The Roop reikėjo siūsti. Ja. Mes irgi nesam teisūs. Nesam visi žiniai. Tik tai, žinai, kas mes esam galbūt šiek tiek silpnesni, nes nesilaikom iki galo ir galbūt neklausom kitų, kurie turi tą nuomonę tikrą. Jo, nes daugiau žinai, kartų jie yra. Aš prisipažinsiu, esu išplaustai smegi. Aš taip pasakysiu taip. Aš supratau vieną dalyką, kad nereikia nieko skaityti, nieko domėtis. Reikia klausyti, ką kiti sako. Ne, reikia skaityti. Tu pamirš televiziją. Aš nuvažiuoju, blėt, į degalinę prie savo namų, aš su operatoriam pasišneku senį, jos man pasako, blėt, kas yra. Tikra situacija Lietuvoje. Ne, jūs čia yra padaręs, kas su kuo miega, kas ką padarė ir kas bus valdžioj senė. Ką dabar reikėtų daryti žmonėm, kad negazdint tie, kurie žiūri ir nemirs už 2 metų? Pirmiausia, šis derlius yra paskutinis, kada dar nuėma tie, kurie pasiskėpė. Dabar jums reikia supirkti visas bulves, visas obolius, viską užkonservuot, nes... Kita rūdienė, kai jau bus 5% žmonijos išmirę, jums, blėt, patiems reikės skinti. Gerai, jo. Ir plius į kašį mokykite smėtyti, nes, blėt, sportininkai daugumoj tai jūs suskėpite, blėt, yra sportininkai. Reikia kas iš pakašiai mes, jo. O koncertas, nebeliks koncertas, muzikantas. Vieni, kaip tu gali, blėt, ramiai gyventi, jeigu tu tikrai galvoji, kad miris pusę žmonijos po 2 metų, kaip tu gali, blėt, ramiai gyventi ir teliką žiūrėti ir Delfi komentuoti? Aš va to nesuprantu, blėt. Žinai, tu turi informaciją, aš pavyzdžiui, jeigu aš sužinau, man koks draugelis parašo, žiūrėk, Kupiškis suloš 1-0 su Ramygala. Aš jau nebežinau, ką su tokia informacija daryti, blėt, aš galiu 100 eurų uždirbti, tarkim, mane. Senė, aš jau man jau rankos dizelis, dega, galiniai 9-6 kainuoja kurva centą, aš bėgu pats pirms. Jo, arba pavyzdžiui, tai jeigu į Frankfurtą biletai 13 eurų vieną dieną, no. Tu jau, blėt, rankos dreba, jau rankom drebančiam nežinai, blėt, rašy draugeliu, nerašy, bet bijai pasakyti, nes pabrangs. O čia, senė, 8% žmonijos išmirs. O čia tu žinai, kad žmonija išmirs, senis, visi, ir tu ramiai sėdi, ir tu komentaruose statybos, diskutuoji, blėt. Statybų sektorius visas atsilaisins, senė, tu gali tenai užimti lyderystės vietą. Pirmas viską daryti. Senis, statyt, griaut, užimt. Excelį reik pradėti. Senis, bus travianus prasidės. Tu siūsi gaujas, užimt lentpjuvės, blėt, kažkokią būrį. Mėsos kombinat. Mėsos senis, vis duok, kariuomenė išmirs.
Jo, visa, nes 98% pasiskėpė. Palaidoti norėjau sakyti. Atsiprašau, paskubėjau metais paskubėjau. Vėlgi nesakom, kad čia neteisybė. Ne, nesakom. Daleiskim. Tarkim, taip nutiktų. Ar mes dabar jau nebežinau. Aš nebežinau, kur yra. Žinai, ką supratau, važiavau su taksi. O kaip atsiskėpė? Filmavimą. Nėra. Viskas? Tai viskas, seniai. Overlinks darė video, galim kompensacijas prašyti. Geriausia atveju. Geriausia atveju. Šeimai dabar atliktų kažkas, ne? Miami, va, prie... esam, va, prie papuldimi. O jūs kur esat visi? Va, dar aukščiau. ne, tai, čia jokas jokais, kaip sako. Ne, žinai, ką supratau? Padariau klaidą, kad pabandžiau apie skiepus pasmaltokinti su taksistu. Mm. Galvau, žinai, važiuojam, jisai ten kažką paklausė, nu, kaip, žinai, įlipau vėl tradiciškai su ausinėm, duodam suprasti, kad nori šitas 5 minutes, blėt, pabūt savo. Nu, tai kaip man to jaunas gyvenimas. Toks pasitiko. Gerai, nu, matau. Padirbėt reiks. Jo, šitas bus. Šnekam, ir žinai, kaip būna, pradedi nuo kažko. Biški sustoja kaip tu galvoji permušimas toks iš karto. Bet čia aš pasakysiu, aš buvau netaktiškas ir baigėsi tema ir galvoju kažką reik keisti temą, nes nebuvo įdomu. Sakau, nu kaip jum pasiskėpės esat? Oh. Jau iš atodusiu supradau. Nu, žinai, man tai, aš galima nešnekėsim šitą temą. Aha. Sakau, jo, aišku, galima. Ir mes šnekėjom 10 minučių. nes žinai, kaip yra. Va dėl ko aš nenoriu šnekėti, ne? Pavyzdžiui, aš nesu ten kažkoks antivakseris, bet man yra klausimų neatsakytų ir nieks jų neatsako. Yra atsakyti šiaip. Bet... Jo, ir aš sakau, ne, tai viskas gerai, galim nešnekėti. Paimkim, daleiskim, ne? Ir kur, blėt, žinai, kur aš jau bandau išvažiavimo ieškoti ir vis pravažiuoju, ir vis per vėl į posūkį persireikim. Neskubėk. Jo, čia mes aplinkeliu važiuojam, čia tu išvažiavimo. Jo, ir aš, ir jis, sakau, 5 minutės prašnekėjom, jisai ten savo išdėstė, jisai kas 10 dienų darosi testą. Ai. Nu, tai gerai, žinai, sakau, kiekvienam savo, sakau, jūs čia dėl manis nesiparinkit. Va, sakau, aš antiek pasitikiu, jums aš net be kaukės. Jo, jo, jo. Jis aišku irgi be. Jisai, ne, sako, aš turiu būti su kaukė. Aš būsiu su kaukė. Jis jo. Jo. Ir, ir aš tada gavau tokį patį atkirti, kokį supratau, kad jis gavo. Bet jis, blėt, gerai sužaidė. Mes pašnekėjome apie skiepus ir likus ten jau link TV bokšto nebedaug. Sako, kaip tau su vestuvėm reikalai? Mhm. Kažko nesiženiai, nes... Čia tas pats, kaip gerai. Tiesiog aš neturiu visų atsakymų iš aistės dar. Žinai, aš turiu daug klausimų, bet neturiu... Ir žinai, aš gavau tą prasme savo priešiną. Žinai, kai sako, aš gavau savo priešiną. Žmogus nenorės šnekėti kažkokią temą. Tavo paties nuodais. Jo, aš bandžiau, užkliudžiau netyčią temą. Ir tada jisai man užmetė atgal, kur aš irgi nešnekėsim. Nenoriu. Bet irgi pradėjau teisintis, blėt, kažkodėl. Jam, blėt, vairuotojai pradėjau teisintis, kodėl dar vestuvinė. Tai žinai, čia, blėt, pandemija čia. Vestuvės brangios, nežinau, kak vės, kiek žmonių. Jo. Jisai sako, nu, bet, nu, irgi, žinai, dviesia gyventi kaip gėjom, nesusituokus, irgi, žinai, nėra gerai. Man, žinai, kas yra, o palagėjai gali susituokti? Ne, negali. Negali. Iškubaigtų. Bet, žinai, kas man, žinai, ko labiausiai yra gaila? Man gaila tų žmonių, kurie visą gyvenimą pašventė kovai. Kovai už laisvę, už paprastą žmogų, kurie nelankė mokyklos arba lankė labai neilgai. Kurie į darbą niekad nėjo, kurie turi gyventi iš išmokų valstybinių ir kovoja už Lietuvą ir po to juos apkaltina, kad jie mėto kažkokis riaušis kelią, kur realiai buvo provokacija, aš nežinau, domėjotės kažkiek. Aš tai visko domėjaus. Aš skaičiau, žinai ką, reikia visada išgirsti. Lėčiukus kursėjo į mokyklą, gerai, yra pradžia. Ne viską, ne visus darbus. Kuris ir tai viską žinojo. Ne, kuris... Ir jam, na, ne. Nereikia tam žiūrėk, o kas kovos už paprasto žmogaus įstikinimus? Taip. Už ūkininką, už Lietuvą. Už Lietuvą. Aš mačiau tą nuotrauką. Už tradicinę paprastą šeimą. Įsivaizduok, tuos, kurie kovoja, taip. Pasodina pas dantistą į mašiną. Policijos pasodino į mašiną ir išvežė.
ir uždarė. Nu čia ir žemė. O jūs matėt, kai žmogus gulėjo ant žemės jo. Ir jį nupurškė? Taip. Ir jisai rėkė už ką, gaidžiai. O jūs matėt, Pyderai mentai už ką? Bet gerai, man atsakyk tada kitą klausimą. Kolegas, paoponuosiu. Atsakykit man į klausimą. Vėl į kitą klausimą. Tai kodėl eina kovot netgi ir tie, kurie profesionaliai kovoja? Ir jie yra apkaltinami, priversti. Nors net ne jis buvo. Broli apkaltino, tai ima iš kartų. Broli dvynis, su tom pačiom tatruotėm. Ima vieną, tikrą, ir jo broli dvynį dar apkaltino. Kur žmogus aiškiai pasakė, ne aš. Aš nežinau tiksliai, ką reiškia. Aš nežinau, ką ta frazė reiškia, bet panaudosiu. Rusų statytiniai. aš kažką tai reiškia, kad kažką? Rusai sustato jo. Antrininkus, taip. Rusai šiaip klonavė, tu pats rusas. Aš rusas. Žinai, blėt, rusai labai klonavimą tą visą ir perėmė. Žinai, tas avis, blėt, laikas, bėlkas, strėlkas klonuoja, blėt. Jie, rusai šiaip turi suklonavę visą Lietuvą. Mūsų taip bijo visas pasaulis, kad net ir, olimpinės jo. Mūsų nebėjimas. Ir jeigu pamatysit, kai aš su kokiu leidibojim fotkį, gal ten pisamės, seniai, Rusų yra provokacija. Visi tie, kurie ten durneliai turi po du bakalaurus ir magistrus taip. Visokius, sėdė pirmiausia. Jo. Jo. Pirmiausia, kur jie buvo? Kur jie buvo? Kur jie už savo laisvę kovoja? Kodėl jie neina? Na. Ne mano Lietuva. Jie pas jos universitete išplauna smegenis senė. Ir taip ir yra. Debilų. Va dėl to Rokelis ir nelankė universitetą, blė. Dėl to Rokelis yra man pats širiausias mokslas. Visiems. Rokelis, va mokslam, taip? Rokelį, pasidaryk savo profilio foto, kur tu ant fontano Laisvės alėjai. Jo. Jo. Paradai. Negėjo LGBT. Atsiprašau, taip. LGBT plus. Rokyvų paradą, blė. Nu tai, pažiūrėk. Na, einam, dabar... parūkysim. Ai, pala, dar aš noriu, dar. Parūkysim. Gerai, moteris. Išėjo taip pastovėta, ne? Visi, nu tiesiog. Normali, du vaikus turinti. Senė. Kavinė. Kavinė yra. Pala, o jūs žinot jos backstory šitas moters? Taip, nuostabi moteris. Ne, ne, ne. Turi restoraną. O tu žinot, kad jis buvus dainininkė? Jo, ir dainą turi. Jo. Kokį? Išjungs YouTube'us galvojimus, Rokė. Ne, ne, už tokį tikrai ne. Čia šita ta pati moteris prieš 20 metų senė. Čia rimtai. Jo, jo, šeimai. Merginų balis. Merginų. Paklausai. O nėra taip. O yra kažkai užuomasgai. Pala, į lesbietis. Kodėl susitikti? Pažiūrė. Kaliai. Merginų balis. Ratų realiai pripisus. Tokia leiksma, aš nebuvau dar niekad. Tas gavosiai tik tada. Jis turėjo tokia leiksma. Mano ringtonus bus, blėt. Tokia linksma, aš nebuvau. Blet, geras gabas. Geras gabas, sen. Geras gabas. Ir jinai šviesuolė, jinai kaimo šviesuolė. Ateitis. Kauno šviesuolė. Jinai turi VIP restoraną. Pas, man tik taip. Pas mus stebuklai Kaune važiuotų. Man, žinot, lofa. Lofa, lofa, jo. Tak, na. Man tik tai keista, kodėl merginų balis. Jo. No, vien merginos. Tai mergvakaris tiesiog. Bet tai vien panas, jo. Panėra čia, kad... Ne, bet nu nebūtų. Ne. Kad, žinai, žirklės. Jūs nematėt Netflix'e Pray Away dokumentinę. Tipo Pray Away, Pray the Gay Away. Ir paima... Atmelsk, numelsk tą gėjų. Išmelsk gėjų iš savęs, blė. Paima žmonės, paima ten prieš 20-30 metų žmonės ir iš jų bandė religiškai per maldas išvaryti homoseksualumą. Ir po to jie visi, kurie buvo... kurie išvarė iš savęs gėjų, dabar vėl visi gėjai. Parvarė atgal. Nėra taip parvarė. O... parvarė atgal ir jie pasakoja savo O kunigai neužsikrėtė? Ne, pasirodo, tai neplintanti liga, blėt. Pasirodo, homoseksualumas yra genetiškai... Jokau, ne. Jeigu tėvus kaip ir su gėjais. Jeigu tu vaikas, pavyzdžiui, TikTokus dabar žiūri ten spalvotais plaukais, aš, pavyzdžiui, neleidžiu žiūrėti tikrai TikTokų, nes ką žinau,
ką žinau, kas apsaugos nuo saviraiškos, nuo to, kad jisai pradės norėti eiti šok, dainuot, kartu tą patį. Taip, galų galia. Aš sakau, tik vaikų kūrybiškumą slopint. Reikia... Arba daryti dainas, parašyti pačiam tekstą, duot savo vaikui sudainuot. Apie... Šešiolikmetį mergaitį apie... Stambulo konferenciją. Federastijos konferenciją. Arba dar toj mes išspręsim šitą problemą. Rebusą. Žinai, kaip, vat kas būna, kai skatini vaiko kūrybingumą? Kamščiai. Kamščiai. Į būrelį svežiok, blėt. Dabar, Rolka, kiek vėlavai? Prisipažink, kiek vėlavai šitą filmavimą? Pusvalandį. Dėl ko? Vaikus svežiu per kamščiai. Nes reikia vaikam, blėt, savikūrybiškai. Nes visi, blėt, kūrybingi. Kiekvienas tėvas, jį turi ne po vieną vaiką, jį turi po du, dvi mašinas. Vieno šeimos, keturi žmonės dviejose mašinas, blėt, kiek tokių kūrybingų? Taip. Kiek yra normalių? O kur kaimo vaikas? Kur kaimo vaikas, kuris jisai... Nei jam reik būrelių, nei jam nieko reik. Jisai... Kodėl kaimas nėra gėjai? No, kodėl? Nėra. Nes yra ir ko išgert. Nes yra... Nes ir kaip nuslapint savo vidinį... Ne, ir darbas. Kada būt pideras, jo. Aš atsiprašau. Pederastyji reik laik. Pederastyji reik laik. Reik dirb, les. Reik dirb. Iš kur tu valgysi tą... Krembriulėse, o... Depresija ir pederastija yra išgalvoti demono ginklai. Dabar žiūrėkite, aš paskaičiau knygą. Tara Westover apšviestoji. Nu, blėt, tokios šlikščios propagandos nesugirdėjęs. Mergaitė 17 metų gyveno normaliai mormonų šeimoj, tik Dievas gelbėjo juos. Išėjo jinai iš šeimos... Baigė 17 metų, pirmą kartą nuėjo į mokyklą, jinai pabaigė universitetą, po 10 metų jinai jau buvo Oksforde doktorantūrą apsigynus. Aha. Ta šeima yra dar dabar gyva įtakinga Aidaho šeima, kur aliejus iš žolelių daro. Ir visą Ameriką perka. Ir tas vaikas paliko, išsižadėjo savo tėvų, kad jie atsėti fau ir aš čia apsiskaičius. Kur yra dabar, tu man sakyk, ta tikroji šeima? Nežinau, nelabai supratau knygos esmę. Tu Rolkas supratau. Buvo normali šeima. Geriečiai yra. Šeima ar jinai? Tai aišku, kad šeima. Šeima. Dabar tu vaiką paėmė, pradėjo skaityti knygas, visokius filosofus. Nesąmonė. Nesąmonė. Ir paliko šeimą, sako, nu... Aik tu. Ne, ta šeima juos išsižadė. Teisingai padarė. Nes norėjo pašventint, sako, aš tau atleisiu nuodėmes, bet prisipažink, tai ta pasiskiepijo 20 metų pirmą kartą. Ir pas daktarus pradėjai, ir tėvai sako, ne. Tai kaip rokelis, blėt, ne, matai, aš pirmus atvažiausiu su švestu vandenį visus stalus. Šaunolis. Kamerą naują. Koks skandus yra eterinių aliejų kvapas čia rokelis ir pridaręs per vasarą žolių pridaręs. Labai gerai, taip. Turi rokyto aliejus prapiderastų. Aš per visas vestuvės, kaip apsiženyje, normali pora, vyras su žmona, ir ateina jie, tą donytę perlaužia į druską, išgeria, žinai, ir aš pribėgu tą lentutę pasiemą, aš damušinėju tavo dienuką švestą, va, pažiūrėk. Viskas normalus. Kai lygos nekimba, blėdi. O aš matai, vat... Net kamščiuose neužstringu. Aš dabar gaila nebegalėsiu bažnyčiai ženyti jau antrą kartą. Ja. O galvoj ženyti? Nu, blėt, aš žinai, kas yra man. Nėra skubo, aš tiesiog nėra skubo. Aš, aš pasižiūriu į visas tradicinės normalias šeimas, man yra kažkurioje vietoje aš jaučiuos prastesnis. Nes ten yra, pažiūrėk, lyderius visus. Visi šeimų lyderiai. Visi normalūs vyrai. Jokių piderastijų nieko. Po kelias bobus turėjo, po kelias šeimus turėjo, po kelias vaikus augino. Amerikos prezidentas. No, aš, blėt, ką, su dviem vaikais savo, su viena žmona buvusi. Ką, kurioje vietoje aš dabar štai hierarchijoje esu. Kaip paskutinis idiotas. Viskas. Darom per traukėlę, ne? O piderastų maršas. Sudeginam, blėt, kaip būtų jėkinga, jeigu padarom video, kur perikūrą darom ir po to laikraščius perskaito žmonės, kai TV bokštus išsidė. Žinai, kai ostankina, blėt, ostankina bokštą, išnerės vandenimas su kaušais, tai sraigtasparniais gesin. Na, einam čia, dujų nuotykis. Kažiai purškia taip. Pas Rauką šeimo jaučiu tas raudonasis rūkpjūtis, kai jos tankinus degė, jaučiu jūs iki dabar dar minitą, nes suraiščiu. Tada aš sakau, žuvo televizija. Jo, žuvo televizija ir Kurskas. Ir aš bandau dabar ją atstatyti. A kur yra ostankino, kodėl neberodo tada ostankino per lietuviškas? Rodo. Aš žinok, per VPN pasimu. Tai gerai, nu jeigu mes esam tokie, nu mes netikim tą propagandą, nu tai žiūrėkim, netikėkim. Kodėl nerodo?
Rodo, žinok, reikia žinot, kur žiūrėt. Kas nori, VPN reikia turėti. Turi atsidaryti tą ir pats susukti. Ir aš pasakysiu, yra rimti reikalai ir mes čia per vieną dieną neišspręsim. Bet, bet šiaip realiai 8% išsprendėm. Taip. Gėjam, ne? Gėjam, ne? Šeimom tik tradicinė. Tik taip. Tik tai tradicinė šeimas. Gėjam visą laiką. LGBT. LGBT. Ne, tai visiems. Ne. Kodėl jūs turite teisę būti laimingi, jeigu mes normalus nelaimingi? No. Kodėl jie turi teisę žygiuoti kaip paprasti žmonės? Aš negaliu, aš blėt negaliu per gatvę pereiti, turi raudonos lauką. O čia visą laisvę salėjo. Bet tai kam afišuoja? Aš tai nesprant, kam afišuoja. Tai gerai, būkit. Man žinai, kai šlikščiausia, kad eina su būgnais, Kolumbija, mes ten aš kažką. Aš visus išmečiau draugų. Mes visur, visus išmečiau draugų. Aš pamatau, kad derastą aš išblokuoju. Aš neturiu dabar ne vieną draugų. Visai nebeliko draugų. Visus, kas buvo Kaune, aš net nežiūrėjau, ar prieš paradą, ar už paradą. Jeigu tu Kaune buvai, aš išmečiau tave draugų. Jo, Kaune kiek žygiavo? 3000 milijonų. Ne kokie? Ja. Vilniai, blėt, sostiniai. Normaliom šeimom 15 tūkstančių neleidžia pražygiuoti. Na. Reikia atskirti mitingus. Ten, kur liko daužyti stiklų, reikia atskirti. Ten, nu, ne jie. Ja. Žodžiu, Hebrytė, klausykit. Tikiuosi gerai kelią atsausmotiką. Aš noriu, dar žinot ką, mes kalbėjom prieš tai linkėjimų labai daug perduoti. Per visą vasarą mes sutikom labai daug nerealių žmonių. Normalių žmonių. Nenormalių žmonių, kurie priejo, pasirodo, žiūri mūsų podcastą. Jo. Ir buvo tokių fainų, mes su Mantu buvom dviračiais prasiminti palei krantą, žodžiu, ir vienoje kavinėje prisėdom, priejom prie mūsų mergaitė. Taip gražiai net tokia drebėjo, nes matyt, nejaukiai jautėsi. Ir sako, Hebrytė, aš per karantiną kelis kartus, sako, kaip, nu jinai labai... Jūs kelis kartus, sako, realiai man išgelbėjot gyvybę ir gyvenimą, nes aš jumis žiūrėjau, kai buvo labai sudėtingas etapas, buvo sudėtingas laikotarpis ir aš supratau, kad aš esu ne viena. Ir man buvo kaip psichologinė terapija ir jinai taip pritūpus, kad žmonės nebūtų kažką. Jūs neįsivaizduojat, man buvo taip gera ir taip jums ačiū. Ir tai buvo vienas toksai jautriausių susitikimų su fan. Yeah. Lygiai tas pats ir tau čia galioja. Nu, perduodam ir tau. Yeah. Tai, jo, ir toks nerealus buvo jausmelis, jis sako, ačiū labai, nes aš sako, tai dirbau, tai buvo labai kažkaip sudėtinga. Tai aš pirmadienį jo ateidavau, aš žinodavau, kad aš 3 valandas viską pamiršiu ir pasinersiu į kitą pasaulį, kur aš pailsėsiu ir būsiu laimingesnė. Tai jinai labai gražiai pasakė, jinai labai gražiai pasakė, sako, aš tą, kai tos 3,5 valandas, kai žiūrėdavau, sako, man būdavo tai, kad aš esu namie. Sako, jūs man simbolizuojat namus, ramybę, šilumą, kai niekur aš neskubu. Saugia erdvė. Saugia, jo. Tiesiog namai. Aš I'm feeling home, žinai, kur, hey. Tipo... Ir coming home labai daug išreiškė daugelio žmonių tą tokią emociją. Tai visiems, kas priejo per vasarą, pasakė, kad laukia naujo sezono. Didžiausi linkėjimai visiškai nerealu yra jausti. Visiems prie jūros. Vilniai prie manis Vilniai. Viskas prieidas skido klajumus geriau. Ja. Nu, Vilniai nieks prie manis nepagyrė, blė. Reikia kaimus važiuoti, blė. Jo. Reikia kaimus į kalėjimus. Ai, lankiau prieš porą savaičių draugelį. Kalėjim, galės papertraukos papasakos. Mes visi sėdim kalėjime, valdžios kalėjime. Nu ką, man tu kai gal prie kavos kažką, saldai nekokia. Aš išgerčiau, vat su Ramūnu buvom išvažiavę į Trakus, kaip tik žino, grįžom, nu tuose Trakose nieko. Nu važiuoji tas kibinas su avien. 7 litai realiai. 7 litai, nu, o prieš 4 metus dar. 2 litai buvo. Ir nuvažiavom avieną 2,5, o ir tokia perkepa, kažkokia ketarta, smirdanti. Aš neperku Lidlę. Kepiniukas 30 centukų. Ja, nu tai palaukia integracija. Vilas bus po 2 savaičių tik. Gerai, o čia mes ką dabar turi? Mano vyras, štai ir mano vyras į Kylį kelias iš Klaipėdos, po to po Vokietiją važiuoja, tai jis vis iš Aldi visą laiką parveža. Aldi. Skanumynų. Aldi šaldi. O čia jau vyra tie mūsų vadinamieji vėl tie patys rinkiniai, ne? Dabryte, Candy Popas, mūsų mylimas ir amžinas draugas, kuris ir vėl amžinas. Su mumis yra. Nėra. Ir pasirodė saldumą. Nieko nėra. Žinoma.
Ui, žinai, kurio nusivalo virš lėkštų. Oi, pasakau. Kalbėk, atsiprašau. Viskas gerai, viskas gerai. Danutė, nepamirsk viso šokolado. Valgit gerai? Nu, mergaitė. Už mokyklą. Riešutų. Esmė dabar gera. Candy Popas, kaip žinia, yra tikrai Candy Kingas galėtų atsičiūkina. Vadinti. Atsičiūkina. Ir suprato, kad jokio verslo nepadarys, jeigu su mum kolabą nedarys. Jo. Ir tada atsičiūkinkit ir kiti verslai. Jeigu mūsų veidų nėra ant jūsų dėžių, ką jūs... Tai kas čia per verslas? Kas čia per verslas? Ką jūs, bled, ruošite? Parduot kažką ruošite. Tualetinis popierius. Tualetinį popierių. Paleistumėm liniją. Da, kaip eitų. Ja, mano labiausiai. Valytus iš šikadzėlės visi į mano veidą. Tai esmė labai nesudėtinga ir mes padarėme tokį rinkinį savo įvairiausių mėgstamų saldainių, užkandžių, traškučių ir gėrimų. Mm. Tai čia yra guminukai. Koks tai Oreo. Mm-hmm. Oreo. Guminukai. Guminukai. Čipsiukai, sūrus dalykėliai. Nerealus Harry Potterio saldainiai. Aš prašiau labai, kad būtų būtinai riešutų sviestas. Taip. Kas yra iš jūs privalomas? Skipis, čia yra tas klasikinis, kurie visi žinodavo, kaip nepavadinimą reštus viestą, sakydavo skipį, valgiai. Ne. Tada aštrus makaronai, vienas azietiškas užkandis, kurį... Čia jau katlerio yra. Indelis buvo. Ja. Taip. Keli karamelizuoti traškučiai, ypatingas kažkoks tai visą laiką šokoladas. Ne, o mano yra vat vis... Prabėgs, praštos neprabėgs. Tai yra... Belenkas, pretsliai. Pretsliai. Ir arba sūrus, arba su karamelė. Čia yra, aš pasakysiu, geriausia, kad turi Candy Popas. Ja. Pretsliai, arba sūrus, arba su karamelė. Mano irgi buvo, mano, kai aš rinkau, aš sakiau, kad reikia įdėti pretslių 4. Jo, įdėjo vieną, bet parinko, tokią padarė išvestinę formulę, ne, bendrą vardiklį iš mūsų visų. Tai jeigu Rolandas ten atsakingas už aštrius dalykėlius. Pavyzdžiui, visokius... ultra flaming, čia yra flaming hot ir crunchy cheetos, tai vyra atsakingi. Aš atsakingas esu už visus šituos Reese's dalykiukus, nes man labai patinka reštus sviestas ir turi būti šokolado, pieno ir sausainio kombinacijos. O žiūriu, kad būtų Azija atstovau mūsų rinkinį, bet matau tik tai vienas. Kaip aš sakau, rokelį išpipinsi, š**as. Rokelį žymėjai. Kiek blipų pasižymėjau? 4. Jo, gerai, gerai, va tiek ir turėjau. Tai ką mes užbipinom tada, išvardinom ar ne? Vau, aš turiu? Labai. Labai. Na gerai, vieną paragausiu. Štai. Esmė nesudėtinga. Šitas rinkinys yra skirtas tiem, kas nori prisiartinti. Gerai praleisti laiką. Ir tuo pačiu nekvaršinti savo galvos. Hebra, aš pasakysiu, čia yra podcasto rinkinys. Taip. Užsisakot, atveža kitą dieną ir galit jau kažką paragauti ir laukit pirmadienio. Ir tada sėdat, jeigu kas žiūrit podcastuką, jeigu kažkas klausot, nes daug kas yra ir klauso, į kelionę pasiemat visokiausių užkandukų, nes podcastas pas mumis turi būti pilnom burnom klausomas. Ir gulšia. Būtinai, ir gulšia, ir būtinai spjaudytis, kai žvengit. Jo. Jo. Tai Candy Pop internete jūs viską surasite, yra ir fizinės parduotuvėse Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje. Sparkling, čia yra gazuotas, čiupa čiups, meliono. Ai, va jo, nepasakėm apie tuos. Ir gėrimas kitas yra mano vaikystės gėrimas, aš važiuodavau kaip... Dr. Pepper. Jo, studijuot, mokytis internatą. Dr. Pepper būdavo cherry, o čia Dr. Pepper yra vanilla. Gerai, aš kitą mūsų remėją atsinešiu, apie kurį vėliau. Apie kurį vėliau, mes jau turim trilitrinis loja vaiką. Gerai, baigiam kur? Baigiam, kad buvau... Ties padėkau. Ne, buvau lankyti draugo kalėjimą. Tai va. Žodžiu. Kuriam kalėjimą buvai? Negalime sakyti gal. Nesakysiu, bet vienam iš... Aš galvau, kad ten sėdi, ten žinai... Aš galvau, kad jis yra toliau. Ja. Prie Lidlą ir, jeigu apie Lidlą šnekam. Žodžiu, gaunu skambutį iš paprasto, skambina pažįstamas balsas, sako, mantukai, aš Vilniai, gal nori į svečius ateiti. Tai tau išeina tavo numeris, nes jie keitės yra jau kiek metų? Daugybę metų. Ir tu nesakėjai, o davai kaviniai susitinkam. Ne, aš supratau. Jis pamatė vardą, suprantai. Kokio viešbučio skambina. Gerai.
supratau, kad ne, jo, kad ne iš, kad iš taksofono skambino. Ne, žodžiu, mano, ne, aš su tuo bičius iš Panevežio draugų, jo, palaikiau kontaktą, jis man numerį turi. Paskambino, sako, aš Vilnių, žinai, taip pat dažnai svečių neturi, gal nori užlėkti. Sakau, blemba, norėčiau, žinau, norėčiau užlėkti. Pakalbėjom per telefoną biškį ir pasikvietė į svečius. Šeštadienis buvo. Buvo dar, man atrodo, olimpinės liktai vyko ar kažkai. O gal ir nevyko, ne, nesvarbu. Rūpjūtis. Svečių diena. Svečių diena, atvirų durų diena. Atvarau į šitą pastatą, kur šiaip daug kartų pravažiuodavau ir niekad nesusimastydavau, kad čia laiko prieš, per prievartą žmonės. Prieš jų galę. Negalvodavau, kad čia cirkas, žinai. Ir atvaru, blėt, iš pasitikėjimo aš jau turiu, biš. Aš jau galiu įeiti bet kokią patalpą, vaidinti durnelį ir, žinai, tipo, oi, aš čia nežinau, vat, pavyzdžiui, paskambini VMI, aš čia nieko nežinau ir, dažnai žmonės atpažįsta, man nori padėti, žinai, nes, nu, aš nebūnu priešiškas, aš nebūnu priešiškas, aš būnu smalsus, jo, aš būnu paprastai smalsus, tipo, blėm, aš... Jiem vadovau, žodžiu. Jo. Nukreipt mane, už rankos pravesti, žinai. Ir niekad nereik neskė. Atvarau į šitą teritoriją didelę, įeina vienas duris. Plastinu tas už ne, bet negrotas, žinai. Aš supratau tik tiek, kad ne man turbūt eit per tuos vartus, kur yra 6 metrų ant 4, kur fūros važiuoja su maisto. Jo. Supratau, kad ten ne man. Ten ne man eit. Ten voltus atvažiuoja ir važiuoja. Aš šalia išsirinkau kitas duris šalia. Kalimol. Ateinu ir... Grotoltas. Grotoltas. Ir tikrai su humoru. Galvoju... Su humoru tu kaip. Su humoru, žinai, lengvai, blėt, atei. Labą dieną, čia sėdė, kaip rytė. Jo, ateinu, labą dieną, ir iškart moteris man pasitinka, ko jūs norit? Žinai, toks, kur pirma, iškart pirmas klausim, ko tau, blėt, atrodo, aš galiu norėti, žinai, ko aš galiu norėti? Atsisėst. Aš noriu prisiduoti, blėt. Noriu prisiduoti, nes su 16-metė, fingerinu 16-metė. Sėm, bet tu supranti, kad su Lietuvos biurokratinė visa sistema, mes negalim jūs sodinti, jūs turite eiti dabar, kaip VMI. Ja. Turit pasiskambinti, turit nuteisti, turit palaukti, turit liktinai pabūt, turit pasirašyti pasižadėjimą, kad neišvažiuosim. Ir po kokio metų mes galėsim jumis pasodinti, bet bus likę gal pusantrų metų. Tai namų ar... Pusę metų, išsisupsit tai... realiai su namų ar... Ta šansą atsisėti. Nebent turėtumėt žolės, biški. Jo, tai tada, dabar va, tada nušausim. Atėjus turėtumėt, jo. Gerai. Aha. Sakau, aš noriu draugą aplankyti. Kurį? Kalinti jį? Žinai, dar įvardžiuoti neforą. Kalinti jį? Jo, blėt, vėl galvoju, ne, blėt. Saugantį jį. Saugantį jį. Negalėjau sulaukti, kol jis baigs pamainą, dėl to aš atėjau fucking, blėt, su griežtinto režimo kalėjimą, aplankyti draugelį, blėt. Pas kalėjimo viršininką. Jo, nu, veskite mane pas viršininką. Veskite mane pas kalėjimo viršininką. Aš noriu žaisti futbolą už kalinių rinktinę, blėt. Yeah. Noriu parodyti, aš noriu žaisti už kalinius prieš apsauginius. Noriu kvidičą žaisti. Yeah. Jums reikia padaryti nusikaltimą. Dabar galiu zėti. Cizą, gasiam. Ten, aišku, visur, blėt, po 4 mygtukus turi užspausti du vienu metu, kad, blėt, išėjai. Tai tu čia escape room'e gal buvai? Jo, aš visiškai kaip escape. Pabėgim, tik niekas nepabėgim. Bet, žinai, jeigu jinai nenorėtų, tu nepabėgtum, blėt. Nėra užuominų nėra. Siduoda. Negali skambinti. Na gerai, nebenuoriu. Palengvinimų nėra. Bandelis. Nebenuoriu jau, galit išleisti mane. Va, blėt. Sako, eik kitam pastate duris, sako, ir ne tos duris. Eik į kitą pastatą, gauk leidimą. Sako, kitą pastatą, sako, tai čia už sankryžas? Ne už sankryžas. Ne už sankryžas, kitas tiesiog, kitas įėjimus. Aš išeinu ir man, kaip pasako, aš labai literaliai priimu instrukcijas. Jis nesate žmonės, kur, jeigu sako, taip. Kitas pastatas, tu niekada gyvenime neįtum į to pačio pastato kitus dali, duris, dali. Nes tai yra ne kitas pastatas, ane? Jo, neteisi. Dėl to man arba labai lengvai išaiškinti, kur eit, arba blėt, aš kaip šuo, nachui. Ir tu su kuo. Jo, einu, aišku, tada jau sankryža prasideda, nes ant sankryžas o kol ėjai pro ten, nieks nešaukė tau, fish,
Fish, žuvis nauja, niekas nešokė. Pro langas. Jo, jo, nuokį, blėt, per špinėlius. Iškiši, iškiši. Ne, ne, bakūrai. Visą tą kelią nematai nieko. Gerai, aš supratau, kad visgi ne kitas pastatas, o tas pats pastatas tik tai kitą laiptinę. Na, einu, ten, blėt, vėl, eini į salę, nieko nėra. Trys, blėt, grotos. Dėl siuntų, dėl kvietimų, dėl lankymų, žinai, einu į kambarėlį, žiūr, grotas, skambutis, paskambinu į tą skambutį, atsidara tokia simpatiška moteris blandinė, ko norėsi, sako. Aš, bet jau gražiau. Jo, jo, jau, jau gražiau. Jau fainiau, jinai. Mm-hmm. Jinai jau daugiau customer service praeis tų pamokų, žinai, kaip klientais reikia likti. O aš buvau keilinis klientas, žinai, mm-hmm. nei ką nusikalsi, nei ką pavogis. Eilinis parašalaitis. Jo, jo. Na, jina, ten, sakau, aš noriu aplankyti ten draugą. Gerai, kitos durys. Romas kitos durys, va ten išeisit į pagrindinę salę, kitos durys. Ble, nu gerai, ateinu, paskambinu, skambučiu, jinai vėl, ble. jinai atidaro, nu va. Nu, dabar jau dabar šnekam, jau dabar galim šnekėti. Jo, jinai abudu tos langelis valdo. Ne, nu yra, matė, tvarka. Tvarka yra, tvarka, blė. Aš ne užys, bet tvarka turi. O, prisigaudėjus, lengva. Jo, jo. Girdė, man patukseno, man geniukas, blė. Sakau, žiūrėk, nori nužiūrėti, gerai, sako, duokite asmens dokumentą, pasakiau pas ką. Užsipilinam viską, davė lapelį. Dabar sako, grįžk, eik va ten tos durys. Tai sakau, kur buvau? Nu jo, turbūt kur buvai. Pasiėmėjau tą lapelį, vėl išėjau, apėjau, blėt, grįžau pas tą, paduodu lapelį, praleido mane pagrot, pasitinka mane tą patį blandinę, kuri man davė lapelį, žinai. Nu vėl. Ir jau, jinai jau mane atpažinė, jau tak, ant kiek fasadą turėjo, žinai, tą, nu, tipo, aš kalėjimį dirbu, aš ne bairiukų, blėt, skaldys rinkų. Ja, ja. Tai ta materiškė, faina, žinai, jinai. Nu, tai ką, bus kitokie paskelbėjimai per stiklą? Blėt, kaip pradėjau švėgždyti. Eik tu, na. Jo, nes aš šiaip sąžinkai įdamas nežinau, kokioj terpiai mes kalbėsim, žinai. Ar bus tas per stalą, blėt, žinai, kažkoks. Ar būtent kaip Amerikoj per filmą, žinai, jo. Atvažiau su Vespa, buvau su šalmu, nes man šalmas netelpa į apačią, tai aš sėdu šalmą. Sako, nu tai va, daiktus pasidėk, žinai, aš dėduosiu daiktus ir šalmas ten nelabai telp, sakau, o gali, sakau, čia ant viršaus palikti, o gali, sakau, nieks nepaims, nebijau, kiek čia nedaina. Antra, panšlaino, jo. Bet, žinai, einam, žinai. Jau įsimylėjai. Ja, ne, faina, moti, tikrai faina. Einam ir vienu metu einam pro koridoriuką, kur yra langas į gamtą. į visą šitą, žinai, tipo. Ir, į įstaigą, ne? Jo, jo, jo. Tos vielos, blėt, visos ten, žinai. Nu, toks jau, ir šiaip matas yra toks kiemelis, ten ar perikūrai daryti, ar kam žalė, gėlėjom apsadintus toksai. Nu, tipo, kur žalė, atsisėstum, galvotum, kad, blėt, visai, kokiam oro uostė, žinai, geram oro uostė. Bet aš suprantu. Singapūro oro uostė, atrodo, esi. Verchatur daugiausiai sėdė, ne? Ta, aš jai sakau, bet čia sakau, nu, aš pažįstu savo draugelį, jisai nėra kažkoks ten smurtinių nusikaltimų, nėra, da. Sakau, bet čia, sakau, tokie sėdė ten už finansinis, ne? Oi, ne, čia vis pagrindinis. Visi, jo, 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 ten sako, oi, ne, čia vis. Ai, supratau, visi sėdi čia, bet mergaitė Arktika. Jinai mergaitė Arktika šviesi. Jo, ir palydimą, nu ten aišku, visi patikrinimai, pripiskės. Jo, ateinu į kambariuką, palieku per metalo detektorių, praeinu į kambariuką, uždarom su metalu, prašvečia visą, kad neturėčiau ten kažkur neleisti. Nu, jo, ne, pirštų netikrinu. Bėsda pirštas. Ne. Būčiau papasakoj. Būčiau nuo to pradėjęs. jeigu būtų pas mane nykštys šiknoj, jo. Aš būčiau nuo to ir pradėjęs. Visą laiką jinai šalia tavęs buvo. Ne, paliko mane, tada vyras aptikrino, nes ai. Moteris turbūt negali vyro. Ir tada vėl paėmė, nu sako, čia tau irgi naujai patirtis turbūt, ne? Sakau, jo, jo. Bus, aš ne, aš gimęs panimėjau kalėjimą. Ir kaip tik veda pra langą, žiūri, kiemė, žiūri, jau mano draugelis ateina. Pareina. Va, jo, jo, kaip kiemą laikai. Žiūrė, ai, bet jau pro langą tu matai apačioje, ne? Jo, jo. Visą Sošenko jau matai. jo.
įvedė į tą sekciją pasimatymam. Mm. Pasirodo, yra tie biški kontaktiniai pasimatymai, kur per stalą sėdi ten su šeimom, bet tik, tik giminės ir šeimos nariai. Iškis gali paduoti. Jo, jo, vaikui. Ir man įvedė į tą, kur pasirodo per stiklą. Yra per bendravimas per stiklas. Kitokie ir... pasikalbėjimai. Jo. Ir nepatogus klausimai. Pasiėmiau, tad tas aparatas toks, kokį močiutę turėjo. Ne tas, kur, žinai, geležinis toks taksofoną. Tas toks paprastas, su mygtukais, toks jo kvadrai, labai toks kampuotas ragelis. Jo, jo. Atsisėdau ir laukiu dar draugelę. Ir šalia sėdi mergina savo, čia spėjai, bičių šnekasi, žinai. Ir blėt, sėdžiu, laukiu ir seni jokios garso nacho izoliacijos. Kiekvieną žodį girdžiu. Kiekvieną žodį ir jo, ką jinai sako ir ką jisai bet... sako realiai. Ir toks sėdi, žinai, ir, ir tikrai stengiasi neklausyti, nu, bet negali, blė, tu sėdi kambarį vieną. Bet man jokingiausia ta dalis buvo, kur tu, sako, mentelis pasakojo, sako, ir aš girdžiu, ką ta merga šneka ir šnek, pasako kažką, nu tai va, buvau tą aplankyti, ir sako, ir blė, išgirdau, to bičio balsą. Sako, bet po kiek laiko? Po kelių minučių. Sako, tai aš supratau, kad tik tai jinai visą laiką čia šiekėjo, tas tiesiog sėdėjo taip. Jo, aš galvoju, kad aš negirdžiu to bičio, nes jis pasako, nu va, nu tai čia to, tokia situacija, žinai, ir, ir aš girdžiu jo žodžius, ir po dviejų minučių bičas kažką atsakė. Ai, susitik dabar, tik dabar, žinai, pat. Nu, bet, žinai, aš, nu, ten kiekvieną bendravimus kitok, žinai, gal jinai tiesiog daugiau šnekėjo, gal atvaro pas mane draugelis, blėt, mes nešnekėjom daug metų, bet sen, pikapinom, va taifą, atvarėm, žinai, fucking apie olimpiadą kažką, pradėjom šnekėti, apie panelį. Jie telikus turi, ne, gali turėti. Kas? Telika. Jo, bendro. Turi, turi, sakė, jo, ten rodo į televiziją. Telefonus, blėt. Internetus turi, jie viską. Nemanau. Neoficialiai. Jo. Ne, tai tavo draugelis gal ne, bet šiaip kitos įstaigos, man atrodo, būna ten visokių aparatų atsiranda. Netyčiai. Ne, nelegaliai. Nelegaliai, jo. Nelegaliai gali turėti, taip. Iš kur tu galvoji, skambinat šitą? Tai aš klausinėjau, sakau, sakau, bet žiūrėk, pasis, tipo, sakau, bet žiūrėk, nu, sąžininkai, pasaky, tipo, ai čia įmanoma, žinai, ten, ten gaut gal kažko, žinai, ten. Nu, sako, o nahui reikia. Sako, ką tu čia pripysis vienas vaikščiai? Nu, žinai, tipo, nahui, sako, čia ne kalėdo. Tu ne... Ne, ne balius, ir... Nu, tipo, nu, ne, ta, ne, ta, ne laisvalaikį įstaigą. Jo, gal ir būtų galima, bet... Jo, nu, tas pats, va dabar, va, įsivaizduok, metus gyventum TV bokšte, ne, va čia, va, su 20 žmonių, ir tu, tau vienam, tarkim, kažkaip, kažkaip per stebuklą pavyktų prasimti. Ai, imčiau. Bet fleškutę. Imčiau. Vis pasirodo, sen, jie ten labai, blėt, sveikai gyvena, visi pačiu sportuoja. Metu kelėsi, sportuoja, karočia, vienu metu yra kokios keturiose komandos tinklinio, futbolo, 4-4 kašio, karočia, visi turniriukai vyksta, blėt, lentelės, blėt, subraižytos, rezultatai rašomi yra, karočia, jo, va sako, va dabar baigsim šnekėti, nes mums davė valandą, nu, nes atėjau šeštanį, žinai, keturių, aš atėjau prieš dvi, Iki trijų dirbo stumyklą. Sakė, vadinasi stumyklą? Blėt, kus ką? Tai, tipo, o kaip tik, kai mus, kur varai pastum? Kai mus išlydėjo, jėjo ta pati blandinė ir taip šviesus, puf, gerai, laiks baigs. Ir tok, kartą, bet, bet, ta prasme, ne, žinai, Prikol. Gerai, laiks baigs. Ir taip šviesus, puf, užgeso vis. Yes. Nu, ką vis. Davai. Jo, ir... Blė, žinok, tą valandą prašnekėjom kaip, kaip 10 minučių. Klausyk, o tu klausinėjai visų dalykų, vierkai, nevierkai, sėdin. Yra, yra, nes aš kiek girdėjau, kad dabar, ne kiek girdėjau, tiek teko pasidomėti, kiek buvo visokių skandalų, kad bando išardyti tuos visus tinklus ir kad nu, žmonės tiesiog patekė, galbūt silpnesnė ar ten kokie nors nebūtų dar labiau, nu, dar baisiau kankinami, kas mano nuomonė, nu, ne čiornai delfin ten sėdi kokie mane, kur... kur ten recidivistai. Bet, nu, tiesiog, kad nelabai galėtų vieną su kitu turėti kontaktų, o jeigu ir kontaktuoja, tai tik tai pagal charakteristiką kokią nors. Klausiai, yra ten dūkinami, net... Klausiu, klausiu. Dar prieš tai pasakysiu, sako, nu, vis tiek jie ten pasišnek, sako, nu, žino žmonės, kad eina, tipo, susitikti su tam, žinai, tipo, visi, blėt, perduok linkėjimus, podcastas, na, kui gerai. Jie žiūri podcastą? Ne, nu, ne visi ten sėdi 10 metų. Tai gerai, tai mes ir perduok linkėjimus. Perduodam linkėjimus visiems, jeigu kažkaip kitą info daisi iki jūsų, blėt, žinot apie ką kalbam.
Apie jūs žinot, jeigu jums... Apie kurią įstaigą. Apie kurią įstaigą, jo. Tai, nu, jo, šito klausiu, žinai, man labai įdomu. Aš šiaip daug išklausinėjau, bet nu, visko nepasakys, nes vis tiek privati informacija. Žinoma. Plius nenori kompromituoti draugo, žinai. Taip, taip, taip. Bet, nu, sako, nu, nėra ką taip, pasakė, kad čia... Ką pisa, jie neišduos. Ne, pasakysiu į kamerą, žiūrėjau, nieko nepisa. Ne, dabar neinterpretuok nieko. Gerai. Jo, tai tiesiog, sako, jo, man įdomu tas, kas tas buvo, žinai, tipo, sako, nu, blėt, nu, nėra taip, kad čia pisa, aš jau negaliu šnekėti ten, blėt, su tuo ar su tuo. Sako, su ko, nori šneik, tiesiog yra žmonės, su kuriais nesinori, blėt, bendra. Tokie, blėt, yra, pavyzdžiui, normali žmonės, kurios, blėt, sėdi, sportuoja, prisižiūri, žinai, va tas kitas bičiukas šalia sėdėjo, blėt, nu, gražus bičas, ta prasme, normalus, mano draugelis, tai normalis laikas, blėt, dažnai būna tokiais vardais, jie visi sportavė, žinai, ir yra tokių, nu, kur tiesiog nu, natūraliai nenori bendrauti. Ruoškas. Nu, tai, nu, tai, na, taip, taip. Jo, nu, va tokie, va, nu, su tokiais ir nebendrauti tiesiog. Tokie ir kenčia. Na, tai. Nu, tai ir ką supratau, kad, tipo, jeigu sėdi vieno įstaigoj, tipo, yra aukštais, yra keturi aukštai, ir tarp tų aukštų nelabai yra kontakto. Realiai, tu tik tai kontaktuoji su savo aukštu, žinai. Taip, kaip nėra taip, kad mokyklai per pertrauką gali, žinai. Kaip penktokų koridorius yra penktokų koridorius. Išvizuoji, jeigu tu esi ketvirtokas ir tu su penktokais realiai neturi jokio kontakto. Pas pradinukus nevarai. Nebent ten praeini pamatai. Pradinukai savo. Jo, kai penktokam pertrauka jiem pamokas, tada jiem pamokas. Į valgyklą irgi visi kartu neina. Man atrodo, valgyklai gal vieninti... Ne, visgi aukštas, man atrodo, eina. Tik tai aukštas eina jo į valgyklą. Pasakiau, angliavandeniai, baltymai, daržovės, tipo. Klausiai apie maistą, šiaip kokybę. Jo, gera, klausiu. Nu, tipo... Sak, nu, vat, pusryčiam valgia du virtus kiaušus ir košę. Pavyzdžiui. Sen, bet čia užsikačialin gali. Jo, čia kačialkės maistas. Pavyzdžiui, pietum, sakė, 20 rytas, irgi kitokio košytė, kopūstai, pavyzdžiui. Zaibės. Nu, ne, nu, būna, gali, pavyzdžiui, parduotuvėse nusipirkti. Yra ribojama, kiek tau per mėnesį gali pinigų pervesti, draugai. Man atrodo, 106 eurų per mėnesį. Ir sakau, tai kainos kaip Norvegija ar kaip Baltarusija. Sako, blėt, užkel, tipo, brangiau negu šiaip parduotuvį būtų, suvaizduoji. O ką gali nusipirkti pardės? Sausainių, čipsų? Jo, gali vištos rūkytos nusipirktų kulšelį, tipo. Jau toks jau... Ausyčių prie laus. Daugiausia. Alkoholinė, mano, jo, vištiena, baltymai, realiai, nu, baltymai, žinai, kaina laiko. O kai žin, gali gauti... proteino, tarkim. Bars? Mėltelių? Baru? Jo, nu ne, tiesiog. Mėltelių? Jo. Ble, šito nepaklausiu, įdomu. Papildų vitamino. Bet papildų, ble, ten papildus jaučiu sunku būtų prasiūst, nes ten, žinai, gali bet ko. Ne, plus gal... Saugumo sumetimais, aš manau, tu draugeliai tikrai ne... Šiaip aš nieko negalėjau nunešti jam, tipo, sakau, sakyk, jeigu reikia kažko, žinai, nuneš. Sako, nu, nieko negali pranešti, nebent ten... Vėlgi, jeigu esi šeimos narys, gal kažką Aha. gali perduoti sentimentalaus, gal, Aha. bet, tipo, nu, pinigais, jeigu, tipo, žinai, jeigu nori, Paremt. Pinigais. Jo. Davai pinigų? Blet, pasižadėjau ir, nu, tiesiog užsivilkino, bet tikrai pervis. Sen, prisibazarinai dabar. Ne, ką tu draugai? Ne. 30 eurų ten, blet. Ne, tai, kad prisibazarinai, kad labai abydna, kad sakai, kad nuneš ir gal tikėjo žmogų, žinai. Ar tu sakai jam, kad atneši ir... Ne, ten yra pervis, ten tu tiesiog turi... Ai, pavedimą. Tu negali kešų. Ir revoliutą. Tu kešų negali po stiklų prakyti. Ne, aš galvoju, gal, žinai, per pavedimus gali daryti, bet kešą kažkaip gali. Tai... Ne, negali. Negali, nes jaučiu kešas ir labai brangi valiutą. O kiek laikus jis bus tenai? Nenorėčiau sakyti. Nesvaro. Ilgai ar trumpai? Ne, ilgai. Ai, nu tai... Jo. Okay. Šiaip aš... įdomu, buvo labai labai įdomu pašnekėti, vėlgi, sakau, nepasakos dalykų, bet įdomu, jis papasakojo ten, šiaip gyvenimas nėra, blėt, iš jo pasakojim ne taip blogai, kaip aš įsivaizduoju, žinu. Nebaisu. Sakau, jo, jeigu aš nuvaryčiau, ne, va, tarp, nu, jeigu patekčiau, sakau, koks mano likimas būtų. Blėt, normaliai. Sako, nu svarbu neužpisnį. Svarbu, niekur visur debilų nemėgsta, blėt. Na. Ar tu kurva armijai, ar darbė, ar blėt kalėjime, jeigu tu debilas asilas, ta vis niekur nemėgsta. Jeigu būsi normalus žmogus, blėt, nelipsi kitam ant pėdų, ant kulnų, žinai, tai su tavimi normaliai elgsis, blėt. Tai aš ne advokatuoju už nieką, bet, tipo, nu,
aš kaip, blėt, kiek man papasakos, ten nu, normal žmonės sėdi, dauguma, blėt, daug protingų žmonių sėdi, tik tai, kad nu, jie kitą kelią pasirinko ir už tai turi dabar mokėti laisvės kainą. Ja, o proto nėra, kad pas juos mažiau, blėt, proto, negu čia pizdavo. Ne, be proto, žinai, ten, žinai, gal aš labiau toks įdomu apie agresiją, tai buvo, žinai, kad būna, nes jau iš neturėjimo ką veikti, gali viskas nesamą pasigalvoti, bet jeigu yra tinklinis, fulė, šachmačiukai eina, šaškės, tas, kaip jis tas... Sinchroninis plaukim. Knygos kažkokios. Man, žinote... Aš irgi esu... Koja iš vandens. Jo, sinchroninį plaukimą jie ten varo. Blet, sen, žinok, kitais metais... Olimpiada, jo, 60 metrų, blet. Olimpiadų tokia netokia. Šuolininkai kokius. Jo, daiveriai. Daiveriai, blet. Na, viršul šakiniai. Aš esu važiavęs, irgi nenoriu labai plėstis, bet į vieną įstaigą parvežt žmogaus po 11 metų. Buvimo. Sen tu jam telefoną turėjai parodyti jam... A, ne, žinai, kas man įdomiausia buvo, kai, sakau, stojam... Mes kavos. Tris bronzus laimėjom. Ne, sakau, per stojam tolai, kavos. Vaizdą įrašą. Jisai, jo, aha. Taip, sakau, stojam. Aha. A, jis mašiną pamatė, sako, Kokias mašinas, ne? Kokias mašinas. Mm. Dar ta BMW vairau, žinai, dar BMW. Blet, sako, wow. Tada... O kiek metų? Normaliai, buvo vyresnis už mane. Tai nuvažiavom į degalinę ir atsimplėtai net gailą palikti. Nu, aišku, čia nu, jau atpirkė savo, išpirkęs visus dalykus, tuos nusikaltimus. Ir žinai, tas, kur blėt gaila, iš tikrųjų suvokė, kur matomai ir tikrai ir jis gailėjęs to viso laiko, žinai, nu blėt, bet jaunystės klaidos. Ir sakau kavos. Ir aš matau, žinai, kaip jisai žiūri. Nu, mes ką ten, į degalinę, podelį, tas, stoja, nežino, ką daryti, žinai, blėt, sako, padėta, ne, blėt, sako, iš vis neįsivazduosio, kažkai ir ką čia man spavo. Ten, aš nelabai žinau, kaip, nu, jo, jo, jo. Nepirkis nei kart kavos, no. nežinočiau, kaip dabar nenusipirkčiau. Nu, tai tu skaitėjai atsisėdai dar tada, kai jeigu kavos gaudavai degaliniai, tai tik tai užpilamos. Ten, tu tais laikais dar kur tinkelė, degalus, žinai, yra, kur... tu prieš 11 metų degalus pirkdavai iš parduotuvių, realiai, buvo tam paklaškiai. Kaip jis vis duok, garsai, spalvos, muzonas, žmonės ten, no. tai buvo, žinai, kaip keista, kai tu... Rūbai. Nu, tai buvo, jo. Užsimarinuot 11. Jo, rūbai, pavyzdžiui, aš vakar buvau nuvaręs iki balto tilto, vaikai užsimanė, žinai, į tuos pasivažinėti su, reiškia, kaip čia prisiminiau, kaip pavadinai tą vietą, linksmėjai kalnelį. Žodžiu, gražiai. Jo. Kalbant, ir aš taip žiūriu, žinai, kaip vaikai apsirengia, tipo, blema, stiliovai, ten baltos kojinytės, vansai per trumpos kelnytės, džemperiukai visi, žinai, tu ten neatskirsi dabar, o tada, kai jis vis daug buvo, nu, tysia, mėgstai kažką, aš galvoju, prieš 10 metų, kaip aš pats rengiausi dar, tipo, kažkai. Nu, jau, žinai, kas, dar jau, skaitik, nu, bet mes studentai buvom. Žiūriu, matau, kas ten kalnyriai, kažkai. Žinai, kas jo, oranžiniai visokie džemperiai. Jis jau, pavyzdžiui, tuos reivo tūsus 90s. Tai vat, tada žmogus atsisėdo tada, vat, kai tokie tūsai buvo ir vat, dabar jam prie tokių tūsų reikia. Ant bangos. bangos nuvaik. Labai vieną podcastą lietuviškai. Kas tas Red Bull? Žinai, jis Red Bull'e nežinau. Lietuvišką podcastą klausiau čia vieną, Hebra šnekėjo apie 90s ir apie tą visą romantiką ir kad, sako, blėt, aš pamatau dabar tas 17-inės, 18-inės, blėt, jos atrodo kaip kiek metų bobos iš 90-ųjų su tais plaukais tokiais, bičiai irgi, te, striukės tos tokias, nu visi dabar tą stiliuką gražina, tą romantišką, žinai. Tai irgi yra dalis tiesos, kad žmogus atsidėjęs, kai tik 90-ais atsėdęs, jis dabar išeina jauni žmogus, kur niekas nepasikeitė. Jo, jis tą vieną ciklą. Velvetai, ten kažkokie plaukai, žinai, kaip vadinasi tas Mallets. Mallets. Mallets grįžta. Tie, blėt, tie, kur biškį nulaužo karščio lydosi. No, žinai, pralaužo sėdi, blėt, tokie, kur titelis su tokiais, blėt, vos ne celofanus. Celofanis. Celofanis, tokie treningai, žinai, taip. Taip, jo. Čiurkštus. Bomberiai tokie. Jo, bet apdribė tokie. Taip. Ir su ant trintų džinsų, ant šviesių melinų trintų džinsų. Taip, blėt, ir įsivaizduoju pamatai tą. Bet, nu jo, gerai, kad iš tikrųjų nėra tai baisu, kaip kituose ten pasižiūri baisiausiose pasaulio kalėjimuose, kur ten iš vis bijo įeiti kalėjimo prižiūrėtojai. Ten tiesiog yra paėmę valdžią kaliniai ir daro tai, kad nu, jau patekai ir pizda tau. Ai, sakau, draugai, sakau, blečiai, man vien moteris pasitink, nes su trim moterim bendrau tą laiką, kol iki jodą jau. Ne, jos pas mus ne...
Pas mus. Administracija ateina, jo, jo. Yra riba, kur po to ten tik vyrai, žinai. Tik. O, pavyzdžiui, man yra tekę būti Panevėžio moterų kalėjime ir esu pasakęs tą, kur darėm stand-upą, pristatinėjom redirected filmą, įrodėm joms tą filmą. Tai mes ten vaikščiam ir ten gan laisvai mes vaikščiam, nes ten laiptinė ir tos kalinės ten einu. Uo. Ble, dabar net nežinau, kaip pasakyti, kaip jaučiau, žinai. Gerai jauti. Nesijaučiau blogai. Nesijau blogai. Jo. Nesijau tai blogai. Nesijaučiau blogai. Jo, jo, kažką. Ble, galvoj, gerai, pirmą naktį vis, po to jau nukartin. Žinai, sakyčiau taip, jauteisi kaip tokio miestelį, kuriam 10 tūkstančių žmonių gyvena. Nes toks, kur tave žino visi jo. Ir nori visi, o, jeigu tu čia pas mus, aiškiai, vieną dieną, nu ten Radviliškį kokiam ar kažkur, taip. Ar Tytų vienose, ja. Reikia išnaudoti. Jaučiaus, kaip pūskė Radviliškė iš Vilniaus atvažiavus. Jo, jo. Mes su Bartuševičiu važiavome aplink Lietuvą, Tytų vienose sustojom, įkėlėm vaizdą, nes pro mūsų balkoną matys Tytų vieno vienolynus. Jo. Ir įkėlėm, seni, po 5 minučių atvažiavo, mašinas jau visi nori iš muzonus, iš mašino, žinai, ir lygiai tas pats ir Kupiški buvo, ir karošė... Atsieka pagal lokaciją. Jo, kaleri, barčia, davai, fatkite. Kaleri. Mes nusileidėm, fatkite padarom, tai va toks moterų kalėjim toks pat jau jo, jo. Būtų vaibus. Gerai, ten toks eini, žinai, ir gražių tom ar buvo. Mis nelaisvė. Yra ir nelabai gražių, nu kaip ir visur. Visur gyvenime. Visur vyksta. Kaip ir Vilniui, blėt. Visur verda gyvenime. Irgi daugiau negražių. Prie šito stalo, blėt. Ir gražių, ir negražių. Daugiau negražių. Ir kas rūpina savo išvaizdą, kas nelabai. Rūpina, nu ką, pailsėkime, ar ne? Ja, pailsėkime. Tuoj sugrįšim. Sveiki sugrįžę, gerbiami ponai ir ponės. Rugsėjo mėnesis, tai yra back to school mėnesis ir back to the games mėnesis. Mano, nors back to traffic mėnesis, blėt. Back to gaming mėnesis. Viskas, aš savo kambarį, blėt, tą darbo kambarį, kur ten taip parašysiu bairius ir visą kitą. Pavertė žaidimų. Tu pagal viską. Tapo žaidimų kambarį, kaip ir buvo šiaip realiai. Tik ant akių. Tik pavadinimas buvo toks. Kaip kur statų nacionaliniam kokiam regioniniam parke chatą. Miško priežiūros namelis. Žiūrėjai, 400 kvadratų miško priežiūros namelis. Bendri lauko dušai. Aš paėmiau iš mokesčių mokėtojų... Oi. Mačiai mikrofonus. Biškį pri... Jo, ne tą mikrofoną pradėti šnekėti. Ketvirtų salaus jau. Dvi dienos. Į mus dar žiūrėtumas. Trečia dienos, blė. Jo, kur čia filmai filmuoti reikėjo. Ofiso kambario, kai jis geria filmai, žinai, tai įrengiam už valstybės pinigus ir dabar aš gyvenu. Jo, režisierius vienas pasistatė už paramą filmui namą, ar ten miško namelį ir po to sėkmingai ten mato. Atrodo ir... Propsai, sen. Propsai. Tai aš galiu sudeginti arba aš galiu gyventi. Ne, žiūrėk, dabar yra taip, ne, pasispristato Atėnuose stadionų. Ir kur jie yra žolėm apaugę dabar. Ja, tai, nu, tai turi apgyventi. Mano gimtiniai, o Rusijai, sen. No. Rusijai pristatė per olimpines kiek stadikų, kiek visko. Niekas naudojama, sen. No. Sočiai. O tu žinai šitą apie, blėt, brangiausią kelią pasaulį, kur man atrodo iš Sočio į kažkokį miestą, kur... Kelias 10 milijardų kainavo, jo. Kur tipo... O čia yra... netiltas į Krymą? Ne, man atrodo, ne. Čia gali būti antras mega giga projektas. Nežinau, kiek čia real, bet internetas skaičiau, kur tipo buvo parašyta, kiek kainavo... Nu, tipo, kaip galėjai dar kitaip tą kelią nutiesti. Aha. Ir tipo, galėjai realiai brangiausiam Austriam, jo, ir galėjai po 100 dolerių kupiūram nutiesti šitą kelią ir būtų pigiau buvę, negu išasfaltuoja tą kelią, karoči. Žodžiu, nupluovė normaliai, ne? Nu, ten kelias 10 milijardai, keli milijardai, ar kelias 10 milijardai. Bet kaip visur tos kelis, vienas, ten. Tos baisės. Baisės. Stumyklas. Žinai, kur geriausia stumykla nebuvo ir kad visą laik veltui, beveik jo. Žaidimai yra... Kam brangiausia, jeigu gali pigiausia. Jo, PSN'o, jeigu reikia, pigiau. Žaidimai reikia, pigiau. Gift card'o reikia, pigiau. Išmainyt, parduot kažką. Dar babkių sudirbsi. Dar babkių sudirbsi. Jo, apsas greitai ateina. Toj, apsas, karštas dalykas. Hebra, ateisė nebose, apsas nereikia save baitų, užeis į apsą. Vapšė, aš dar padarysiu kokį nors gift cardų giveaway, tai šis buvo. O aš darysiu... Mes visi dirbam su Eneba. Aš... Meniškai, ne? Jo. Aš ir man atsintė Eneba. Jie yra Europe's
100 hottest young scale-ups of 2021. Jie pateko nice. Europos geriausių, blėt, karščiausių... Skailintai. Mylimiausių puslapį. Jo, augančių. Jo, 21 metų visos Europos. Yes. Jai, su tokiu prekė ženklu negėda tikrai jo, vardai. Ir jeigu pirksit, negėda. Naudokit visą laiką nuolaidos kodą. Nuolaidos kodas pas mus beje kiekvienai prekė yra, o čia yra tie patys. Jo, Rolka atiduos kortelę greitai, gift cardą, ne? Gift card duosiu 5 gift cardus. Sėkit mano profilį, aš greitai PS5 atiduosiu. Aš irgi. Nice. Aš irgi PS5 sakė, bet tikiuos kitą PS5, ne tą patį. Ne, manau, kad ne tą patį. Tai du PS5 pareina iš Enebos ir grįžta nuolaidos kodas, vėl tie patys, kuris džiugina gimnės. Tie patys. Tie patys atsiprašau. O nieko negiminat nidai, nepasiemėt kompą? Ne. Nebuvo kada, žinok. Nebuvo kada dirbt senį ten, žinai, tai kokius gimnės. Pailsiavot, blėt, redušis ne. Atsikelia ryte, pusryčiavo, maitini šeimą, senį. Eini prie jūros. Prie jūros dirbi. Dirbi prie jūros. O ką jūs dirbate? Tik visą dieną reikia apulėti, degintis, žaisti. Est, gert, alutis. Jo. Problemų tie. Beach tenisą mane pradėjo vargint, pradėjo mokyti. Treniruotės jau. Žiūrėjau, parodė, kur rankas kokias. Žiūrėjau, pritrintas, va, kraujas. Kur va? Nuo raketės. Šikų kraujais. Kaip rabategos, blen. Va, žinai, ką mes su kaliniais turim bendrą? Nu, mes nedirbsim darbą. Ne. Jau geriau, kaip yra kas nu, aš nedirbsiu. Žiūrėk, mes tave 2 metais anksčiau išleisim, jeigu tu darbą susirai. Nu, nedirbsiu. Nedirbsiu, aš tu darbą. Tai čia nesam. Ar tu paleisi, dabar ar nepaleisi. Dabar bahūris, eis darbą, aš čia nesam. Tu paleisi mane, nepaleisi. Nu, nedirbsiu. Nu. Aš nedirbsiu. Aš nedirbsiu. Ne, aš darbą nedirbsiu. Aš žinau, kur paim variklius yra, valiojas variklius. Baltas variklius. Aš dabar nereiksiu variklius, jeigu valiojas. Nedirbi. Ir kas dirba, kas vartoja. Žinai, kas naudu, kas leidžia. Kas yra, ir kas parduoda, ir kas vartoja. Jeigu yra kas perka, aš turiu ką parduoti. Man dirbi. Jeigu kažkam kažką reikia, aš kažką turiu gauti. Jeigu reikia, kažkam paskambinkit. Žiūrėkit. Mes nedirbsim. A norit dviratį? Jo, iš nidos dviratų, kur reikia. Aš tai duodu Bibi nukirst, kad jie dar nidai ir tebe. Mesti, blė. 100%. Lūpinam tą pačią temą. Tai kaip tu jums paradas? Kuris paradas? Su Aneba visą info jau pasakėm. Manau, kad... Pasakėm, nu ką, kas jie... Užėkit. Yra didelė garbė dirbti su jumis, ne tik tai podcast'e, mes dirbam kartu su jais ir digiklasiai, dalinasi informaciją, kontaktai. Digiklasiai man padaryti dar pavaršau. Padaryk būtinai. Ir gavom milijoną. Milijonai. Stonkus jau remontą chatą jau darys, matau, jau čia iš vaikų. Aš iš čia transliuosiu digi klasę. O kada tavo babkės pirmas įkrenta iš digi klasės? Neįkris man niekad. Koks 3 metus dar, ne dar? Neišsikeši. Kiek laiko galvoju laikyti akcijas? Ne dėl pinigų aš dirbu. Ne dėl pinigų, dėl vaikų, ne? Nu tai. Bet neverta, sen dabar. Dėl vaikų stonkų, jo. Ne, nu tai pakelt lygį dėl... Aš dirbu dėl to realiai, ką mes pirmam segmentui... Kad galėtų vestuvį nebevesti. Kad gyvenime nebūtų kad tokių... Kad nebereiktų renginių vesti. Jo. Tam ir yra. Ne, klasė. Ne tam. Aš renginis vedžiau. Vesi, vedžiu, dar žinai, ir paimtų renginių. Bet aš turiu omeny, kad šitas projektas yra tam, kad mes niekad be ironijos negirdėtumėm va tokių kalbų apie mokslus ir panašiai. Aš noriu, kad dalykai... Aš šiandien išgirdau gražią idėją. Kalbant, klausiausi podcastą, kur tu rekomendavai merginą, kuri pabėgo iš Šiaurės Korėjos, buvo Vergijoje, Kinijoje ir per stebuklą atsidūrė Amerikoje ir dabar gyvena košmaruose, bet jau laisviai. Jinai paklausė, jos paklausė, kas gali pakeisti pasaulį, kas gali pakeisti sistemas, režimus ir panašiai. Tai tik tai individualybės. Jokios valstybės, jokie prezidentai, jokie politikai nieks negali, nes vieni kitiems rankas plauna. Tai tik tai individai. Tai aš noriu, kad kažkaip prisidėtume mes prie individualybių sukūrimo, kurie darytų pokytį pasaulį. Tai čia yra tokia mano misija. Asmenybė. Esi už asmenybės. Tik tai už asmenybės. Nes bačiavo man tą pilką masę. Beveidžiai. Mankurtai. Jo. O Rolka ką? Dėl ko tu digi klasėj? Dėstytojas. Aš raišlio skaitimą. Jo, ką... Literatūra. Dailininkas. Rašinės skaitimo dėstas. Dailininkas ne, Rolka, Robertas Jerutis. Išsiaiškinau, kodėl senė aš neperskaitau. Nu, nes disleksikas esi.
Pasirodo, ne. Ne, pasirodo. Pasirodo, ne. Akinių reikia. Pasirodo, reikia akinių, seniai, nes aš turiu kažkaip tai, net neatsimenu, kaip vadinasi, rašiau. Žvairiuk. Akitį tinginiukę. Man pradėjo, įsivaizduok, aš nuinu. Ne, matai, aukščiau negu... Nusipirti negu akinių nuo saulės ir sakau, gydytoja yra, sakau, gal galiu išsitirti akis, žinai. Jo, sako, ateik, atsisėsk. Aš atsisėsu, žinai, kur da akitės. Jo. Ir jinai man deda vieną lėšiuką, kitą lėšiuką, žinai, jinai kaitalioja lėšiuką, nieko nematau ir aš nesuprantu, ar jinai čia man įdeda per stiprų lešį, kad man vaizdas prieš mane išsiliet. Žinai, tokios, ten, reiškia, sudėti yra į burbulą, gal 8 taškai ar ten daugiau, žinai, ir kai kažką jinai kaitalioja, iš burbulo šešėliai tokie išeina man ir visai susilieja. Jinai man įdeda kažką, taipa, viskas susifokusuoja. Ir rolkas. Jo, ir aš galvau, jinai man kažką čia, kad, žinai, tikrina. Seniai, su lazeriais pažiūrėjo, trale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 l
laukia, o dabar viskas susilėjo. Sakau, tai jūs dabar čia kažkas įdėta yra? Jinai sako, ne. Ir man sen, taip silpno pasidarė. Sakau, tai čia aš taip matau. Jo, sako, tu taip matai visada. Ir tada įstato stikliukus gerus ir man visas ryškus veidas, vaizdas. Ir aš taip užsiparinu baisį, aš toks pasijutau kažkoks, ar tai jau sensantis, tipo, ar dar kažką, kur žinai, galvoju, blembu, tipo, jau... Jeigu nebedama tai... Dėjasi vaizdas. Jeigu reikia į papus, va taip aš žiūrėt. Ne, aš, žinai, aš suprantu, kad papai, bet spenelis ne vietas. Lūdurė. Matau, kad papai... O tai pabiškis lengti, pabiškis lengti. Jo, sakiau, skaitimui, ne? Sakiau akinius, nes aš sakau, prie kompo, kai būnu, tipo, kad... Pradedam, kad Warzone pataikytum į taikinį, kad aš gal kodėl man taip neina ten šaudyti, kad... Nepataikiau galvą, galvoju, kad tiesiai lėsu, o pro šalį, headshots nulis. Žinai, kad aš nuėjau, blėt, akių tikrins kitą dieną po filmo, kai žiūrėjau su Jim Foxu apie Ray Charles'ą. Ir, blėt, žinai, ką aš supratau, dėl ko aš, pavyzdžiui, paralimpinių negaliu žiūrėti, a ne? Žiūrit paralimpinius. Ne, ne, nežiūrėjau. Aš negaliu žiūrėti, blėt, aš negaliu žiūrėti žmogaus su negalia, nes man... panika, kad man tuo atsitiks ta pati negalė. Pavyzdžiui, aš negalėjau, įsivaizduoju, ant tiek man kažkoks yra, blėt, ar kompleksas, ar kaip pavadinti, aš žiūrėjau filmą, kur yra vaidyba su Jamie Foxu, bandau blėt, surasti tą... apie Ray Charles'ą, ir aš, blėt, ir aš matau, kai jisai, žinai, kai jį rodė vaikus, anksti regėjimo neteko, ir jisai, blėt, ten bėgioja kažką kamalį nepagauna, Ir pizda, aš taip sėdžiu su klausiu, išjungi filmą, aš negaliu žiūrėti. Ir dabar buvom Ispanijai ir ten labai rodė tas paralimpinės žaidynės. Kad... Blet, sen, pažiūrėk, tavo... kaip superherojus kažkoks o, blet, iš Marvel'o. Deadshot. Deadshot. Will Smith. Būsi Suicide Squad naujam galėsiu, štam. Galėsiu, va, iš čia seniai Europai, žmogų Europos dangoržį. Tai pasirodo, man yra astigmatizmas. Aiškiai, į tolį ar tik gerai aš matau, bet tiesiog. Kažkur. Individizmas, blė. Tai dalbajabizmas. Dalbajabizmas. Tu apie Ray Charles'ą tesiant, tai... bet nebuvo jau taip jam po to tam blogai. Ne, jis turėjo ten 16 vaikų, blėt, 13 moterų. Ir pasirodo, nėra riba, blėt. Ir jis nebuvo riba. Nebijoja. Šitą mažiau nestoja. Ne, aš tiesiog, blėt, radau savį naują tą tokią, blėt, baimę. Vat būtent, jeigu matai, sakau, visą šitą įvyko Barcelonai, blėt, kai rodė olimpinę žaidinę, paralimpinę žaidinės. Ir, blėt, aš matau, fucking bėga bičas. Be kojos, blėt, įsijungi vieną, bėga be kojos, nus, fucking, half man, half machine, žinai, ir aš, blėt, ir aš viskas, aš galvoju, aš toj neteks kojos, blėt. Pamatau ten, tarkim, aknus, tais, blėt, akiniai, žinai, aklą, blėt, pso, aš nebeturėsiu regėjimą. Ką išsivežiu iš Barcelona? O matau, nepagalvoju, aš, kad, tarkim, kaip, jeigu pamatau, man visą laiką toks, nu, pagaila ir norisi, žinai, tipo, kažkaip pagerinti gyvenimą žmogui, bet iš kitos pusės tada pagalvoju apie save, galvoju, koks esi laimingas, tipo, kad gali matyti. Aš va šitą laiką pagalvoju, dieve, galvoju, mes, žinai, niekada neįvertinam. Tu gal net laimingesnis be bronzos, negu tas kitas bronzas. Tipo, nepagalvoju gyvenimą, matai, girdi, užuodi ir užuodi. Aš tai visada pagalvoju, aš kiekvieną rytą atsikeliu ir džiaugiuosi. Kad girdžiu aistas, blėt. Visi protas, visi. Matau, jo susiraukus veidą, džiaugiuosi. Man paralimpiečiai... Kvaksa. Man paralimpiečiai yra vienas tas... Priusas, Kipriusas, kur, iš Pietų Afrikos Respublikos, Blade Runneris, po to žmonas savo. Pastorijus. Oskaras Pastorijus. Jo. Kur po to savo supjaustą savo žmoną ar kaisnės. Ne, jis pašovė. Pašovė.
Oskas Pistorijus, kur buvo žmogus be žmogus galūnių. Mašina. Jo, ir ant tokių... Robocop. Bėgiojo ant tokių bleidų. Nu taip, aš žinau. Aukso medalį laimėjo man, kada ne, jis ir po to... Žvaigždžių lyga matyti. Nesuvimė. Tu, blėt. Per duris, blėt. Kad, blėt, žinai. Ta, tu baigsi, kad Oskarai, taip, blėt. Oskarai, gali atnešt man... Bleido, va taip, bleido. Oskarai, Oskarai, gali... Tai filme buvo, kur moteris buvo su tokiu bekoju, bet su bleidais. Kingsman. Agir, bet žinai, kur... Oskar, tu gali, blėt, parnešt bent daiktus iš, iš mašinų. Agir, tu... kurva. Žiūrkit, blėt. Kažkau kurva kojas nupjaučia, tu laimėtų man šitą dalį. Blėt, bizni. Blėt, Oskarai, žinok, tu mane... Tu, jeigu tu dar taip šnekėsi su manim, bizninks. Žinai, žinai, jinai tikrai... Žiūrėk, jinai mirė ar ne? Mirė. Man atrodo. Nu, bet jūs daug laiko prie. Jo, jinai... Natil. Jinai vis tiek būdo, žinai, Oskarai, gal gali nubėgti iki parduotų? Ja, gal gali sulakti. Kur, žinai, Oskaras sako, gal nulėjo. Davai kilimus visur dedam, nes man, aš jau plėtelis išsakiau. Su peiliu, žinai, ne, mes dušė, garsas... dušė, tai susiduok ant dviejų peilių reikia. Kažuo, žinai, būna. Dušė reikia. Kaip su kojukais, žinai, kur negali vietoj stovėti, turi... Visą laiką vaikščiot, seniai į vonę sėdėsi. Bet jisai, nu blėt, yra įrodymas, kad mokas gali nugalėti. Žinai, kur jisai rėkia ant jos. Ir jinai, nu ir ką tu, ir ką, išeisi? Eik tu nauk, jo. Eik tu nauk. Tai va, Ispanijai. Ne. Ir Oskarai, kur buvai su draugeliais? Bar, melo kojos trumpos. Blak. Ne, iš jo galim žvengti, nes jis žudikas. Žudikas, taip. Ja, jis ir plus, jis ir negalė nugalėjęs yra. Ir jisai... žmoną nugalėjo. Žmoną nugalėjo. Jis ir meilė. Rokas Vasilgės, matau, irgi. Žvengi, gerai sėdė. Užtrūga. Visų viso tokių tostų nebuvo. Iški per karštą. Per karštą. Rodo jau į gesintuvą jau. Gesinam, gesinam. Mes rakelį turim... Jo, tokių ženklų, blė, jeigu biškių per daug karšto temą. Jo, Rokelis, jeigu taip pradedi rodyti mums. Na, Rokelis, blė, Rokai, tu, o kaip tavo, nepraradai draugų, kai tavo fotkės šioje, kur, blė, ten prieš gejus, kiek šiaip gejai nujungi per visą tą paradą? Du blė. Jisai vieną, žinai, aš... Tai tu su sunkvežimui važiavasi. Nuo fontano iššoko per policiją, per pareigūnus. Per pareigūnus peršaką, vieną nujungė ir kol dar kits bandė įkelti iš kairės dar kažkokį vieną biškį. Ir dar iš kojas, pareigūnų. O Rakel, kai tai nupriškinėja mentai, jis sakė, kad, blėt, už ką? Už ką gaidžiai? Už ką gaidžiai? Smaugiat. Jeigu jį nupriškinėja, reikia skanduoti Lietuva, Lietuva ir Lietuvos vėliavą prisidengti. Ir man atrodo, tada nieks nieko ne. Ką norėjau apie Barceloną dar pasakyti, blėt. Gerai buvai. Ai, nu, žinai, Barcelona visi buvę, blėt. Ja. Aš labai nustebau, tikrai nustebau. Fakin, žinai, kai mes parinamės, kad ten Amerikoje mūsų nežino, dar seniai mūsų Ispanijoje, blėt, nežino. Seniai mūsų nežino Latvijoje. Kur va, BVP, blėt, kur BVP jau žemesnis vienam per capita. Mūsų tai Lietuvos turi minėti. Lietuvos BVP per capita yra jau didesnis negu Ispanijoje. Už Ispanų, jo. Gali patikėti, blėt. Ir jie dar drįsta mūsų nežinot. Buvo 3 interactionai, 4. Aš irgi turėsiu damušti. Gerai, naina pirmas interactionas, ateinu Vespa iš nuomant. Pasakai, jo, aš irgi Vespa turiu, blečia, man nepasako, žinai, taip, aš viską Vespa žinau. Sako... Where are you from? Where are you from? Sako, Lituanija. Ke? Is it in the European Union? Blet. Jau zajoba, ne, paėmės. Jau piktis, ne, sakau, jo, blet. Žinai, kas dar pikta, blet, Katalonija. Mm-hmm. Jūs pats norite nepriklausomybės. Ta prasme, jūs turėtumėt žinot kažkokį šalis, kurios irgi gavo nepriklausomybę. Kažkur įkvėpimo turėtumėt ieškoti. Teisės rodau, blet, žvaigždės ten 15 žvaigždžių, kiek ten rodo. Oh, yeah, it's okay, you have very good. You have opportunities pass. I say it's okay. I say it's good. Šimonyta, very good. Wow, wow. That girl, curly hairs.
With sunglasses. I, with very, very liberal. Indrė. Indrė Šimoniūtė? No. Čiraškėnė. Arminaitis. Garbanės jų. Armandas. Jų. Tada, blėt, dar su kažkiais ispanais vėl persimetėm žodžiu. Už garažą. Pasakėm Lituaniją ir tai jau matau šveidą, blėt, kaip Aziją, kad pasakytum Lituaniją. Lituaniją. Gerai, nebesigilinau tuos. Blet, didžiausią smūgį gavau, kai jau varam į oro uostą. Ai, šit, žinot, varam į oro uostą, blet. Ketvirtą ryto atvarėm viešbučio užsakytas taksi. Varėm, mus paėmė, važiuojam. Mes ant saistę kažką šnekam, nutilam. Jis, blet, sugalvoja pasmaltokint. Where are you from? Lituanija. Da, Russia. Is it a part of Russia? Jo, sen. Fuck. Eik, Motherfucker, blet. Koks dar part of Russia, blėt? Aš nesprant, pas jūs žemėlapį, blėt, 87 metų karar. Lituanija, jo, Lituanija mes esame. Lituanija, nu, taip, aš net jų kalba, blėt, sakiau, aš net neįsipisinėjau, Lithuania, žinai, Lithuania ten daug kur nežina, blėt, nes šitą keistą. Lituanija, tai kas sakė, taip. Jo, Lituanija, blėt, sen, kaip aš susiparinau, kai tas, blėt, taksistas, kur va, part of Russia, fuck you, blėt, sen, žinai ką, tu esi stop, part stop, of, blėt, right jo, now, jo, vidury, vidury, you, you know what, blėt. You are part of Spain. Jo, blėt, žinai ką, kitą kartą, kai, blėt, čia bus balsavimas, nakui, aš su Ispanijos vėliava, blėt, va taip, Lietuvoj, Vilnių, Laisvės aikštė, su Ispanijos vėliava sėdės. Viva Real! Real Madrid! Real Madrid! Real Madrid! Real Madrid! O mes jau, gerai, gerai. Dar paskutinį, kuris mane išteigė, vienintelis žmogus, kuris žinojo Lietuvą, nuvarėm į Al Nacional, tą jų fucking kompleksą, ateina bičiukas, matau, toks ne ispanas, galvau azijėtis, pasirodė ne azijėtis. Atėjo bičius, ten šnekam, prikolinam, mes smaltokint su aistą mokam. So, where you guys from? Lituania. Ah, you have the best basketball team in the world. Sabonis, ane? Nieko nesai, bet apie ką aš ir sakau, oh, sakau, you, no, you have better team, sadly. Nah, I'm not from Spain, I'm from Philippines. Tai va, blėt, seniai Filipinai, blėt, žino Lietuvą. Ja. Fucking Ispanai, blėt, pidarastai nežino. Žinai ką? Fuck you, blėt. Fuck you. Aš balsuosiu, kad Barcelona negautų. Gyvenime. Gyvenime. Katalonija. Viskas, nach, nuspręsta. Jokios nepriklausomybės. Žinai ką? No, išmokit žemėlą. No libertad. No pasarat. El viva libertad. No libertad. El viva europene mape. No pasaran yra kažkoks, man atrodo, žiaurus diktatoriaus. No pasaran yra toksai kumpis. Ne, yra, man kur gilę maitina. Reik pasižiūrėti, bet man atrodo, yra kažkoks diktatoriaus išsireiškimas, kuris ten reiškia nelabai gerus. Milijonus žmonių mirė. Jo, jo, kažkas labai negerus. Gerai. Kur po 40 metų lanko žmonės ten. Bet žinai, iš šitas kur, kalnas buvo. No. Iš kur aš išgirdau, kai žiūrėjom taip ir ne archyvinius ir kažkokie Nostradam ir Valinskas tiesiog nemetrė. No pasara. Taip, taip ir ne, sen. Jo. Taip ir ne, mes žiūrėjom 99-ais. O man, įsivaizduokit, nuvar, buvom Bilunde, Legolende. Mm. Su šeimyna, su vaikučiais. Viskas zaibys. Nuėjom į tokį restoraną pavalgyt, kur mūsų aptarnavo Lego žmogeliukai ir ten viskas interaktyvų padaryta, kaip tu susidedi maistą iš Lego tipo kombinaciją. Ir tau iškepa jį? Įdedi į tokį aparatą, nuskaičiuoja ir po to ten per tokiais bėgiais atvažiuoja ir robotukai tau išstumia maistą. Tikrą maistą išstumia? Jo, rimtai? O jeigu ten padarai, blėt, vien raudonų visokių kaladėlių trikampių iš raudonų tai kaladėlių? Tai nenuskaito? Nenuskaito tada. Yra, tu turi pakankamai panašų padaryti? Tu gauni Lego tam maišiuką detalių. Ir kiekvieną detalytę reiškia vieną mylą. Nu, tarkim, žalias vienetukas ir ten koks brokoliai. Dvi panašiai. Okay. Juodas detalės mėsą, na ir tu susistatai, žinai, ir matyt, yra visos tos kombinacijos iš... Ir tau netgi lėkštė išdėsta, taip tokia tvarka. Kaip... Jo, jo, jo. Ane? Jo, jo. Nu ir tipo tu susidėlė. Reik čia padaryti, reik televizijos bokštį šitą. Ir norėjom labai į tą restoraną, mes atvarom, žinai, tušis ir restikas, žinai, kaip būna. Mes norim pavalgyti. Ir žinai, Danai tie, kur 15-16 metų, kur su tom Adidas kelnėm tokiam aptimtom, kur atsiraitė, matosi visi iš to miestelio, privalo 19-ai, 18-ai, 17-ai atidirbti Legolendui, žinai, savo kraštui.
Ir jie sako, you have a reservation? Sakau, no. Kur reservation? Blėtas bilietus lėktuvą. Ir jie... sakau, gerai, aš noriu padaryti rezervaciją. Nevaidink. Jo, ir jisai, ok. Pasišneikė kažką daniškai. Tai mes turim... Mes turim be 15:03, dabar kitą staliuką laisvę. O dabar kiek buvo? Mm. Nu, ten buvo dvi gal, tarkim. Ne, pusė pirmos, žinai, pusė dviejų. Nu gerai, sako, tai rezervuojam. Žinai, kur? Net galvoja, kad nenorėsim. Gerai, prie kompo. Vardas, žinai, Mantas. Mantus. Jo, buvo Mantus. Sako, mums reikia tavo telefono numerį. Gerai. Ir jisai įvedinėja, ir žinai, kur yra skaičiukai, ir pirmas kodas pagal šalį. Sako, where are you from? Sako, Lithuania. Ir tas tiesiog, pokšt, žiūr vėliavą. Sako, this is Laos. Oh, sorry. Luxemburg. Liechtenstein. Sako, this is Luxembourg. It's not Lithuania. Ir tas jau nervinas, žinai, kad aš matau. Ir vėl, pist. Ir jis taip į mane. Sako, no, this is Latvia. O tai jisai pala, jisai žodžio nemato, blėt. Jo, Lithuania. Blėt, kaip... Let me check. Aš visą žinau čia. Ai, okay, kodėl, va, Lithuania. Ja, kodėl mes beraščiai kurva žinom, no. Nakui. Tas kaip nemoka ir taip, blėt, žino. Tu, blėt, aš Mianmaro vėliavą, blėt, galėčiau no. pažinti, nakui. Raudona, geltona, žalė per vidurį žvaigždutę baltą, man atrodo. Ne, šiandien Mianmaro yra geltona, žalė, raudona. Ir kaip per Lietuvos visiškai. Ir per vidurį baltą žvaigždutę. Jo. Yeah. Butano, no, ir ko baigėsi, butano, ir ką? Nu ir sen ir nieko, ir aš stoviu, blėt, ir sakau, čia yra Lausas, Liechtensteinas, blėt, ir nežina, jisai skrolina, blėt. O su pyko, o susine, nu toksai, žinai, ir turi tą šipsuotį, okay, we are waiting you. Ten. O jis buvo su kepurytė iš Lego padaryti? Ne, nebuvo, bet buvo su prisekta ten, Lars, man atrodo, ir Lars, buvo kažkur, Lopo Lars. Larson, Larsas Larsonas. Jo, Eriksens. Blet, kaip man pikta, kur seniai 200 kilo jūra, blet. Bet, žinok, paukščio skrydžio. Net tos jūsos, kad tu pirmiai lietuviai, bet atvažiavo į Daniją. Sen, Danijai, pirmas mūsų komercinis skrydis buvo į Daniją, šiaip iš vis. Po nepriklausomybės. Mes esam vienodo šalis pagal dydį. Tai jis irgi beveik tas pats. Ir pagal laimės indeksą. Tik pas juos gal... Pirmoji vietoj pas juos mažiau, pas juos daugiau debilų, kuris skiepijasi. Ten gal 90%. Ir labiau tie gėjai viešinasi. Jo. Tik pas tiek. Va. Pas mus jie, ačiū Dievui. Kiaulių daugiausiai augina, man atrodo, jie. Nu, daugiausiai vadinasi ir suvalgo. Tai tokie. Bet ir nežino Lietuvos. Nu, atsiprašau, man čia buvo jau žemiau plintų. Ne, tai tragedija. Aš tai siūlau, žinokit, rinktis dabar prie Danijos ambasados ir daryti kažkokį tai mitingą. Jau, tam su vėliau. Ką jie tada žino? Jo, Danai, blėt, vieni labiausiai išsilavinus tautų. Rašyti. Panašu, kad ne. Panašu, kad ne. Ką, jie, ką jūs geografiškai? Žolė rūpa. Ne, jie rūpa žolė seniai, dėl to taip yra. Aš galvoju, kad ir tas dalykas. Taip, reikia uždraust. Aš galvoju, esat matę apie Danų jaunimą nuo 15 metų, man atrodo, Danai. Visas nuo 15. Jo, jie anksčiausiai iš visą Europą pradeda. Islandai ir Danai. Jo. Nes neturi ką veikti, po? Ne, nes daugiau nėra problemų. Nėra problemų. Nes daugiau nėra ką, nu jo, nėra ką veikti, bet ne dėl to, kad, blėt, tarkim, žinai, ir Rusijos vidury nėra ką veikti. Jo, tai bet jie nėra ką veikti, nes jiems viskas atsibodė, viskas kazaibys. Kaldu. O jie tik tai, blėt, Danai viską, jo, Danai viską turi. Dėl to nebėra ką veikti, o ten, blėt, kitur 9% pasaulyje nėra ką veikti, nes jie nieko neturi. Siaubas. Dan, ja. Kitos problemas, bet ta pati realiai esminė problema nėra ką veikti. Bet esmė yra tame dar, kad bet jie kažkaip po to sugrįžta į tą dorovės kelią. Jie nuo 14 iki 15 jie viską padaro. Pasipisa, po to jau, ne? 19 metų jau mokosi koledžiuose, universitetuose. 23 metų supranta geografiją ir iš vis iš kur yra. Jie realiai 23 jau išgyvena vidurio amžiaus krizę, nes jie jau tiek daug ir nuveikia, tiek daug matė. Nebežino, kad toliau siekt. Taip pasustoja siekt. Nu, gerai, reikia pradėti mokytis. Jo. Vėlė sužino, tad važiuoja pas mus. Nu, gal negali nidui, gerai, Nidui žino, kur Lietuva yra, ar ne? Ne, ne. Nu, pavyzdžiui... Jono žuvis, galima šitą erškėtą? Where are you from? Litauen. Litauen. Vokiškai sako, where are you from? Litauen. You from Island?
I little in Africa, yeah? Yeah, geriausias man buvo, žinai kur? Su kažkuo palau kalbėjau ir ai, dabar, kai į Nidos namus tažiau vestuvės vesti praeitą ketvirtadienį. Vėl reklamą, ir, vėl nemokamai. Sorry. Yeah. Ir kalbuosi su ta, kaip, ryčio mama, man atrodo, ne? Ir jis ten kažką klausė, sako, atvažiavau, sako, koks čia geras oras, o tai ką, žemynė kitaip? Mhm. Jie Lietuvą vadina žemynų. Jūsų islanderiai esu. Žemyną. Jo, Long Islanderiai. Literaliai Long Islanderiai. Jūs galit, blėt, senė, jūs galit su tais kartais vadinkitės Highlanderiai, užsiauginkit plaukus. Long Islanderiai. Aš norėčiau su Long Islandu vaikyti. Visą laikį tokį Long Drink. Jums Lietuvos problemos svetimas, ane? Ne. Pavyzdžiui, pabėgėlį nematėt nei vieną pabėgėlio, perbėgėlio, ane? Jūs ne, ne. Aš pasakysiu. Iš Kaliningrado neina jie. Jo šaudo ten vietoj. Aš turiu savo nuomonę dėl pabėgėlį. Aš galiu išklausyti jūs. Ne, aš noriu, mes visą Lietuvą tavo nuomonę. Gerai, gerai. Pasakyt? Pasakyk, jė, pasakyk. Visi tie. Žiūrėk. Mes pirmiausia neturėtumėm pyktis su kaimynais. Visų pirma. Visų pirma. Yeah. Mes esam per daug maži, kad galėtumėm aiškinti pasaulį. Mes nesam didelis žaidėjas nei NATO, nei pasaulyje ir juolab Eurazijai. Mm. Kitas dalykas. Na, jeigu mes būtumėm nepykti sankcijų ir Tapinas nebūtų pridaręs laisvės kelių. Galvojame, mes dabar turėtumėm, blėt, atiduot kažkokiem atbėgėliams savo pinigus, kur mes kaimuose mokyklas geriau būtume. Geriau ligoninės, visada sakyk apie ligoninės ir apie vėžio gydymą. Geriau visada į vėžį investuoti. O darželėje mokyklas. Geriau kelius nutiestumėm, geriau, blėt, televizijos bokštą nakus. Tu neturi vaikų, vaikų darželis yra priority. Jo. Blet, kaip mane užpisa komentaruose, viską, kas, jeigu kažkas atsitinka, kur reikia 100 eurų, jau geriau vėžį gydė, jau geriau vaikus maitintumėm, blet. Visada, nu tai maitink, blet. Maitinam ir taip, viską, visko, visi viską daro. Gydo vėžį, blet, vaikus maitina. Reikia visų pinigų, blet, sukišti vieną dalyką, žinai, reikia paskirti. Vieną pintinę visų kiaušų. Bet šiaip, sąžiningai, jūs pajautė tos 4000 nelegalų, ar ne? Aš tai jaučiu labai. Iš kartų parduotuvėse maisto sumažėjo. Aš sakyčiau, darbų nebeliko. Jeigu ne Romo Dambrausko koncertas tam kaime, tam kur poligonė. Tai nebūtų čia atvažiavę. Nebūtų atvažiavę genijaus pasiklausyti. Ja? Blet. Pirmąją original maleto. Redniko, blet. OGM original maleto. Aš nesuprantu gal tos žmonės, kurie gyvena tuose pasienio ruožė ir tuose kaimukose. Ir kai eini tu ir matai, kur sėdi gal 10-15 žmonių su leliukais, su vaikais. 200, blėt. Ne, bet kur matai, kur prifilmuotai yra laukuose, kur tiesiog laukia, kai juos kažkas paims, nes realiai neturi kur eiti. Aišku, kad yra nefaina, kai eina žmonės, bėga nuo režimų, bėga iš baisių režimų, atbėga į baisų režimą, kur juos atima viską ir ta paleidžia per sieną. Ja. Tai jie yra žmonės, man labai baisu, labai gaila, bet turiu... Aš suprantu, kodėl jie, jie bijo, nes, blėt, kai buvo Wild Wild Country, žinai, įsivaizduok, dabar nebūtų sienos pas mus, nebūtų tos koncertinos ir nestovėtų pasieniečiai visom pajėgomis ir kai buvo Oregone gyveno tiesiog žmonės ir, blėt, iš už kalnų pradėjo eiti žmonės raudonai rožiniai apsirengę. Ir jie, blėt, nebesupranta, kas vyksta. Nu tai jeigu nebūtų sienos, nebūtų apsaugos, tai reitų, blėt, skaityk, be perstojo, reitų, tie žmonės pradėtų čia prašyti, juos reikia stabdyti, kažkaip rinkti ar gražinti atgal, kad jie neskristų, čia nežinau. Nu, nes, man šiaip buvo įdomu, kaip, kodėl užtruko mėnesį, kad suprast, kad tiesiog gali apgręžti žmogų 108 laipsnių kampu. Ja. Kaip vėžlį, realiai, žinai, no. Jeigu atbėgų vėžlį. Ne, matai, yragi vis tiek bendra Europos Sąjungos nutarimas, kad priimti ir apgyventi. Ne, tu neturi priimti senį kiekvieno, kuris nori Europos Sąjungą. Bet yra, tai tu vis tiek turi išsiaiškinti dokus, sužiūrėti, paklausti žmogaus, apklausti. Nėra taip, kad tu, tipo... Jo, bet čia yra, žinai, kaip... Bet kai yra pradeda naudžiauti, tada, žinai, tada, aišku, reikia bandyti spręsti problemą. Nes dabar kerštas, blėt. Čia žmonės nepiknaudžiauja, čia piknaudžiauja įstatymais tie, kurie pasavė įstatymų nesilaiko. Ir jie
eina ir bado mums čia jūs tokie įstatymai, jūs dabar turit priimti ir pažiūrėti. Nu, tai čia viskas žinai, aišku, ne? Žinai, Aistė baisi pergyvena, kai tik tai išeina Lietuvos straipsnis, ką Baltarusai rodo apie Lietuvą. Žinai, tipo, kur Lietuvos vienus pareigūnus, ten, tipo, toks kalnelis buvo ir lipo tie pabėgėliai, nelegalai. Ir pareigūnai tiesiog jos stumė atgal. Yeah. Ir, blėt, va, žiūrėk, ką Baltarusiai rodo apie Lietuvą. Koks tau skirtumas, blėt, ką Baltarusius apie Lietuvą. Yeah. Rimtai, tau skirtumas yra, ką, blėt, Novigrade, Novigrado Baltarusius apie Lietuvą. Jo, koks tau, blėt, skirtumas. Tegu galvoji, ką jie nori, blėt. Yeah. Pakin, mūsų gyvenimo tas nekeičia. Visiškai, ką Baltarusius galvoja, blėt, apie mus. Zeni, tegu džiaugias, kad į Akropolį dar gali atvažiuoti, blėt. Bet nebegali jau atvažiuoti. Jų nebeišleidžia. Nu, blėt, į ką? Ne, nu, aš tai man gaila... Mes nebenuvarysim, blėt, ledo rytelio pažiūrėti aukšto lygio. Jo. Nu, va, viskas, na, visų arba problemų, blėt. Pažiūrėti... Minskė degtinės negalėsim išgerti. Miestų, kur šešių eismo juostas ir per vidurį auksinio Lenino skulptūrą. Nu, va, blėt, praradom, pizda. Google gali pažiūrėti. Jo. Aš skaitiau, kad visai neblogai čia, nu bent jau kol kas. Man, žinai, kas, kai prasidėjo visos tos pabėgėlių, dar Zapadas čia prasidėjo. Aš, nakui, iš tikrųjų... Jūs nidai buvot ir galvojot, nebegrįši žemyninę dalį. Aš galvojau, senė, kad dar iš Kaliningrado toj pradės kažkas žiūrėst, galvojau, pizdavus tikrai. A, jūs pirmi būtumėt pajauti. Žinai, kur sėdi žvėjo, sapne, valgai balandėlis. Ir laivai atvarbūt. Už 3 eurus žiūri, blėt, 30 Ivan. Ruskių. Jo, sėdi, blėt, sėdi su kamufležinė maikėm. Ir... Susakinėja. Su šitom telneškom, žinai, kur telneškom. No, jo. Su birėtėm tokiom, blėt, išlipa jūreiviai. Taip. Sėdi, ir jūs tokie, pala, blėt, aš paskambinsiu biškį krašto apsaugą. Čia... Varam, o mes į, Jės, varam, sveikas, o mes į pušinę varam šiandien vakariniaut, ar į Sveikas, Gabrieliau. Žiūrėk, kaip yra. Žiūrėk, man čia dabar... Lansi, sėdim, gerai. Žiūrėk, aš dabar apsimėsiu biškį, aš apsimėsiu, kad per mikrafą šnekam. Ja, tai, pafilmuosiu. Jo, žiūrėk, aš dabar filmuoju, ne, ir dabar, žiūrėk, aš nufotkinau, žiūrėk, gavai fotkę, ne. Gali paaiškinti, kodėl, blėt, šitie 20 rusiškai. Su automatais? Nidoj. Su automatais. Nidoj, blėt, miestelį pirmam prie sienos. Ar gali man paaiškinti? Nežinai, kažkai. Kai yra aiškiai uždaryta multinė dėl kovido. Nido kultūros sostinė čia kažkur. Jo, gal mes kažką praleidom, blėt. Atsimenu, kai buvo žuvėdra, man atrodo, spektaklis, kur Maskvoje teroristinis išpolis buvo, kur čečienai išbėgo su automatais spektaklio metu ir visi pradėjo ploti. Galvoja, kad čia performance ir tai pradėš žudyti, šaudyti tada. Jie nieko nenužudė. Nužudė rusų tarnybos bandydamas miego dujas, blėt, išbandydamas ant žmonių. Tai čia kits dalykas. Kita istorija. Žinai, aš bandau humorą išverkti kažkur. Humoras tame, blėt, atsimeni, buvo keli iš jų pabėgė iš to aptvaro, blėt, iš gardo. Ir mes Aistė vieną dieną žiūrim, žinai, buvom antrą liepą dar. Žiūrim žinias ir, blėt, ir ten rodo per tvorą filmuoja ir tokie, blėt, šeši sėdžių, tai aš... prie kažkokių popių, žinai, sėdė jie kamerom, darom, žinai, sako, blėt, ką jie ten rezga, žinai, ką jie ten, blėt, koks jų planas yra, ir senio šit, žinot, kitą dieną, blėt, pabėgo šeši, blėt, ten kaip Madagaskaras, žinai, kaip per filmuką Madagaskaras, blėt, pingviniukai keturi, o officer, koks ten, blėt, Macholski, Makalski. Tokie, kur, žinai, per gardus savo, blėt, susisekė. Toks, ir žinai, kur planas paprastas, blėt. Žiūrėk, čia yra pusantro metro tvorą, blėt. Žiūrėk, jeigu mes gal kažkaip, jeigu mes kylimą užmestumėm ant jos, ne? Nieks nežiūrė. Tu, žinai, Kovalskis. Kovalskis buvo, jo. Žiūrėk, tu Kovalskis užmest kylimą, gal kylimą, blėt. Mes pasiemam, nahui, babkių biškį, Hapelko pasims, blėt, gert. Žiūrėk, užmetam, nahui, kylimą ant tų dratvos tos spigliuotą ir pysam. Matinko, kas mergos, blėtam. Jo, bet va, tokias, nahui, va,
seni, kokias geras, žinai, tie iš deveniškių, blėt, kokias visos geros, visos vienodos veidais, na. Visos, ar dvim, ar šiam, blėt, vienodais, nukeis, kaime, na. Ladinukės. Seni, visos geros, aš visom atrodo, kad kiam. Seni, visi, ar dvim, ar šiam, atrodo, kad kiam, blėt. Žinai, mėmisija buvo angela, angela balsu pamatyti, Dambrauskai iš arti palies. Yvas Angelas, aš, blėt, klausiau Dambrausko koncertą, atrodo, nusileido Angelą, at Donatello. Blėt, kiek tą metą tau kiam, ne, aš ką tik šūlę baigiau. Šūlę, blėt, aš pas jūs šūlę iki, mama. Kiek pas jūs klasių? Iki šiam pas jūs? Kiek pas jūs dvim, keturias klasės, blėt? Nes tu atrodo, kiem keturi. Kaip trys klasiokės atrodo. Blėt, geras, na. Jo, čia mama, močiutė ir aš. Žinai ką, vat kuo lietuvės geros, 16, 16, 16, pys kiam. Va taip, anakui, išeina, klasiokės nematai, blė, žinai kai kurios, 11 klasiai kaip 11-okės ir 12 klasiai jau, blė, tu neiščiau. Kiam ir su vaiku, ir su vaiku, su vežimu senis stovi. Jo, blė, gerulės, na, va tokie, kaip katinų veidai, tokie, na, užtynusios, blė, užtynusios, pavalgysis. Cukruosis, ne, gražės, Visada supijuosti, atrodo, kad visada valgyt dar. Jo, tos išsigandusios, čia reipin, jie čia reipin, blėt, seni, tos moteris, kurios buvo tose garduose, daug, blėt, gražiausia, blėt, deg. Gražus gimė akis, visas jo. O jūs matėte tą video, kai lėktuvas karinis senis? Man yra nejaukų praeit, blėt, pra, lakui, į pieninę, blėt. Man į pieninę, lakui, aš nesuprantu. Bet kad jūs nematot jų. Tai kas? Tai kam, kam tveriat? Mano sesė gyveno gražuliškėse prie Baltarusijos sienos, bet... Va, viskas. Išsprendėm pabėgėlių problemą. Ne, neišsprendėm. Bet pradžia gera. Gerai, ką su jais dabar daryti, tais keturiais? Na, šaudytis. Kiek žmonių... Kiek žmonių Lietuvai pasakyti šitą? Kiek visi, tavo giminaičių? Visi, kurie kiek, yra sveiko proto. Aš galvoju, bet. Gerai, ne tau, kiek mano giminaičių pasakytų. Žinai, ką aš pastebėjau? Rasizmas ir rusizmas yra kaip alkoholizmas kas antrą kartą, blėt. Mm. Pavyzdžiui, mes su Stonkum yra... Esam vienos pakraipos, mūsų abiejų tėvai kitos, ja. Bet mūsų seneliai lygi tos pačios kaip mes. Ja, ja. Kur taip pas su seneliu galvoja, ką čia tėvas, na, šnek. Na, iš tikrųjų. Ja. Mes vis... Viskas genai skipina vieną kartą, blėt. Nors tokį dalykėlį, kur mes iš šiaip stengiamės nešnekėt, bočius, jeigu būna atvažiavimės su bočiu, bočiu 8-3 metai bočius. Ai, važiuoju našlomėjai. Važiuoju našlomėjai. Su tėvuk, blėt. Ir kaip, blėt, nesupranti, kaip taip gali būti. Jo. Jo, aš manau, blėt, žinok, viskas, šiaip, atsimenat braižą, tas ten spalvojat visokis. Ar kartą? Jo, kai, tipo, du susilaukia vaikų ir jų vaikai kokių dar vaikų turi. Ir tu pamatai, kad genai susiveda į antrą kartą. Visi, blėt, alkoholizmas, savižudybė, visi šitie dalykai yra jo, kas antrą kartą, blėt. Jo, tai niek neįspręsim. Gyvenam labai įdomiais laikais. Aš realiai, kai prasidėjo visi neramumai, kai prasidėjo čia, blėt, kažkas žinios, ta čia durnelis už sienos, ai, grasina, kad čia, blėt, mes tuoj pysim tankais, rusų pasiruo. Jūs trečią pasaulinę norit? Jo, ir aš klausau, tai nedėliai sėdžiu, pabėgėliai bėga. Žalio žuvį ėdė ant bulkos. Jo, eina, 16 eurų. Eina, eina. Samušteka su sevičia. O, aš 24. Seni. Vilniai, blėt. Gedemino prospektą į policininkus. Į Dubajų, blėt. Jo, seni policininkus mėtų. Nu, tikrai nebuvo tą vieną dieną labai jauku. Buvo sukilę labai daug dienų. Ir... Daug dienų buvo, kai buvo nejauku. Jo, ir galvoj, blėt. Kažko... Seni, jeigu diktatorius ateina ir 8 valandų kalbas kelia. Na. Aš nežinau, kam. Mane tas biškelį ramina. Nors ir tuo pačiu ir neramina. Na, tik kad jam tikrai nedaug liko. Jis galvoja, sveikatą savo prisižiūri, nemanau. Nervukais padarys savo. Na, manau, kad jisai, jam, žinai, koks jis yra, jam sako, kiekvieną dieną tikrina sveikatą, tikrina. Nu, gerai, va, geriausi medikai, seselė dar, bet jis vis tiek. Buvot, your duck is sick. Ja. Žinai, ta, na. Mėma, I said his duck is sick. Ja. Kas ten barbelos?
tipo, įeina karočio daktaras ir seselė čilpė bybį bičiui ir jisai anti laiko pažasti. Yeah. Ir daktaras, I said his duck is sick. Va čia mūsų laikų humoras. Yeah. Va čia va milenialų humoras. Pažiūrėjau, mane pareina dar jie, blėt. Einam pabandysim Astravą pažiūrėti. Einam. Ar matys. Einam, pasigrįžti. Ir toks, žinai, kur ateina. Ne, kur... Ir po dviejų minučių. Bliat, langai, seniai. Nu. Nu. Alegė, žiūrė, kokią turi. Čia yra mano, man atrodo, sukurta tara. Ar ta irgi tokiame pačiame kurį? Ne, man tada, žinau, kad aš padariau geležinėms. Skarboj geležinėms. Geras. Ne, kaip konservus. Horne alkoholinis... Toliau gamina savo alų? Jo, toliau gamina savo nealkoholinį alų. Tiksliau, jūs toliau gaminat savo nealkoholinį alų. Nenormalų alų. Ir vienam iš jūsų... Nealkoholinį, o nenormalų. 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 Ja. Tai, o man tas testuoja. Aš normalų. O tavo nesusikurtas yra? Aš normalų. Draugai, esmė yra labai paprasta, kad hornealkoholinis.lt svetainė užėjus, jūs galite sukurti tokį nealkoholinį alų, kuris visai netrukus pasirodys rinkoje ir jisai taps realybė. Viskas labai elementaru. Užėjai puslapį, jūs galite pasirinkti, kokioj taroj norite jį matyti, kokios... Koks skonis, koks kvapas, kokia spalva, kokie prieskoniai, kokie ingredientai, kokie šviesus, tonai, viską, karočia, ten meleka. Iki smulkmenų. Gaunate prašymą, susikurėt pakuotę, tarą, dizainą. Pavadinimą. Pavadinimą, viską. Taip. Ir siunčiat. Jo, ir niekur nereikia siūsti, ten viską užsitikti. Nu, tiesiog padarot. Ir tada, jau sako, šaika, ateikit pas mane balsuot. Į puslapį balsuoti. Pasišerni savo šituo. Ir savaitės pabaigoj gauni tokį... Džemperiuką, horno. Horni. Premium horni džemperis. Atitenka vienam iš laimėtojų. Tie, kas surinks, tie, kas sekmaniniais laimė, finale iš visų jų bus išrinktas vienas žmogus, kurio alus kilo. Nealkoholinis. Trečias, dvigubas espreso. Kurio ir nealkoholinis bus pagamintas. Na, horn žodžiu grįžta, nealkoholinis alutis. Aš norėčiau trilitrinį. Aš irgi trilitrę, kai atsimenu, parsineždavo tiek. Ne, va taip, agardavo. Jo, jo. Jo. Nealkoholinį. Aš atsimenu iš tokio, kai gėriau alų, blėt, buvo alaus tiek. Ir žinai, kur taip jau užpisęs alus biški būna, ten kokių 11 klasiai. Nu, kur vien tik alų geri, nes nėra jokių... Aš išpisęs alus gerai skamba, blėt. Nes vien tik alų gerdavai. Nebuvo, blėt, džintoniko. Man seniai 11 klasiai Manhattan, aš žinojai, arba Moskau Mila. Ne, seniai, ne, ne. Būdavo, žinai, kas tai žinodavo, Vladimir. A ne? Tai aš netokio nežinau. Aš galvoju, kad, blėt, su krauju reikia degtinę gerti. Jo. Vladimir. Tai prisipili alaus ir tada spraito dapili. Jo. Biški pramaišį buratinu vadindavom. Buratinas? Tai buratinas seniai yra visai kas kita. Ne, aš žinau, dabar žinau, kad kas yra buratin. Bet va taip, biški pateliskuoju. Jo. Ir pisi, blėt, ir toks grinai dėl... Pizdavo į čardaką gerai. Šiaip mažiau negu alus, bet gerdavos geriau. Nu, blėt, ten kiek, jeigu alų praskėti pem, tas alus ten penki... Aš pirkdom stipresnį šešį. Ir daugiau šeši. Turėjo. Nu, tai būdavo 3 laipsniai, bet smagiau būdavo. Gerai. Aš šią vasarą paragavau, kai buvo atvaręs Pauliukas, kuris tikrai šiandien žiūrės podcastą. Paulius atvarė nedeliai ryte, kažkaip nuvarėm, ne ryte, po pietų jau nuvarėm pavalgyti. Antros dienos ir žinai kur, sako, man atneškit mažą nenormalaus ir spraito atskirai. Vokiečiai mėgsta taip gerti, man tada, ne? Lemba, aš pamačiau, prisiminiau, aišku, nu, gerai. Geras, dar jeigu gers. Biškį sumiksuoji taip, kad ne visiškai sumaišėjo spalvytas tas tokias išliktų, žinai, alus, spraitas. Vai, labai, daug. Nežinau, ką, žinai, agavo sirupą dar kokią nors. Man... Grįšiu, pasimsiu alus, pasimsiu, blėt, degtinę. Pasimsi dėžę saldainimą. Gerą nuotaiką. Gerą mergaitę. Seksiukas. Spraito. Ir tada pasidarysi va tokį. Pirštus čia, pirštus ten. Pirštus čia. Ir važiuos
pavilgai. Ir žiūrėsiu tenisą. Džiokovičiu. Su džiokeriu. Kas vyksta tenisą, seni, visus guldo jaunimas, baisu. Da, 18-mečiai. Seni, mus toj, viskas, mus toj nurungs 18-mečiai. Viskas. Mėgukitės paskutinių vėl tą patį sezoną, nes tu 18-mečiai darys viską geriau negu jo. Bet seniai dar. Nes tu jau, kur vadindavo jaunuolį, dabar tu sakai, kad vadinai ten tėtuką. Tėtuką jau. Pavyzdžiui, podcastas 5AM podcast yra pirmoje vietoje, man atrodo, dabar Lietuvoje. Gal paproto Pemzas jau, nu, kol mes atostogavom, kurį daro ten vienas 17 metų bičiukas, opiminiai kitas. Lietuvoje čia? Jo, labai fainas, geras podcastas, praklausiau daug epizodų, linkėjimai kūrėjams. Fainas kalbina apie įvairiausiai. Ne, tai vadinas 5AM, nes, nu, tipo, žinai, kur yra 5AM klub, kur, tipo, jeigu nori būti sėkmingas verslininkas ir pasiekti labai daug pasaulyje, tai tu turi nemiegoti iki 5. Ne, turi 10, ne. Aš toks turėčiau būti sėkmingas. Jo, bet iš tikrųjų mūsų laikais, pavadinsim taip, grįžtame į senatvę, blėt. Mes esame irgi 5AM klubus. Aš esu, blėt, aš pasakyčiau, negrįžtų iki 5. Net negalvodavau. Gerai, aš tada esu 48 hours. 48 hours. Sleep. Yeah. Nes būdavo, bet žiūrėk, per tą laiką mes seniai kiek draugų susiradom, kiek nebro susipažinimo, kontakčiukai, pratusinom, praveikėm ir ką, pažiūrėk, kokie sėkmingi, istorijų prisirinkom, įvairiausių lygų. Aš prieš dvi dienas, blėt, važiavau, blėt. Imunitetas stiprinom. Vairuotis, nu, su vairuotojais man kažką pasakė, sako, gal žinai, čia tą kanalą, blėt, pasako kažko, kur bičiukai, kur prenkus daro, turi savo podcastą. Nu, sakau, pažiūrės, kaip ten vadin, klink kažkoks ten, blėt. Lietuviai? Aš, ne, amerikiai, su Dana White, sako, žinai, FC Dana White, jo, žinau, tie su jo podcast dar, seniai, atsidarau, blėt, 5 milijonai per savaitę peržiūrų podcastus. Ir iki mano varpinės net nedėja yra, blėt. Mm-hmm. Žinai, čia panašiai kaip fucking princas mirė, tas dainininkas, jis mirė, aš tik tada sužinau, kas princas buvo, blėt. Ne? Aš nežinau, nei Purple Rain, blėt, nieko nežinojau. Keista. Aš tai suprantu, kodėl tu nežinojai, nes tokį dainininką klausyti panevežiai. Panevežiai princas būdavo, nei per kur, dabar esmė, jokia auditorija, princas. Karan. Jo, per ausiją. Queen. Nesama. Gerai, pasakykit dar dvi princas. Yeah. Be Purple Rain, gerai, no? Patys kurva nelabai. Ne, bet princą patį žinai, nu, tipo, nu, nebūtų varbūt fanų. Ne, jo. Gerai, pasakys taip, aš jį buvau girdėjęs, žinau, bet aš galvau, kad jis tokio pačio garsumo, blėt, kaip koks Elton Ron Artest, blėt. Ai. Aš Elton Johno dainos, pavyzdžiui, ne vienos nepasakyčiau. O, Candle in the Wind. Record of Tears. Po to čia dar vakar klausiausi. Okay. Cold Heart. Aš visą laiką galvau, kad yra Cold Heart. Nors yra Cold Heart. A ne? Yeah. O tu galvoji, kokosų širdis? Cold Heart. Oh. Nes aš niekada paskutinės kiemens. Ne. Nu, nes dainininkai visada nedadainuoja. Cold Heart. Vėjo, aš Elton Johno nežinau, kol su Dua Lipa gabalą nepadarė. Prieš dvi savaitės. Jo. Ja, tok, žinai, aš nežinau, kur su Davidu Bechimu, kol nenusifotkino, aš irgi nežinau. Nesvizdau, kad... Tai yra, blėt, klausiausi vakar. Na, žodžiu, nesvarbu. Bet Elton vakar... Elton Johną, žinai. Aš klausau Donda. Donda, geras perklausiau. Donda. Jo. Žinai, kas man dar buvo visiška paslaptis David Bowie. Kur, kai jisai mirė, ko iš galvoju visiškai, kur va parinatės? Blėt, Paulius Ambrazevičius savo kūną ir aktorius viskas jis buvo. Nežinau, blėt, kartais būna tokį, kur ant tiek, blėt, spraga pas tave gyvenime, kur tipo, visas pasaulis liūdi dėl kažko ir ai, tai Afganistanus šalis buvo. Tipo iš tokio. jo, kur, tai nežinau, ir mes sustonkom, va čia prie dvi savaitės gėrėm, kai jis iš Nidos grįžo, žinai, ir sakau, kaip galvoju, stonku, yra koks nors žmogus, kuris yra žiauri didelis Michael Jacksono fanas, bet nieko nėra girdėjęs apie pedofiliją, nieko. Nieko, jo. Žinai, kur, tipo, ta dalis, jis netyčia kažkaip vis išvengdavo tos informaciją. Ir kur susirenka pas jį svečiai, žinai, taip, house party dar. Žinai, ką šiandien bus Michael Jacksono vakarėlis. Vaikam patinka. Vaikam patinka, su vaikais labai gerai elgės. Jis buvo pastatęs parką tokį didelį. Negirdėjai dėl to skandalo. Turėjo smaukimo kambarėlį, taip, kai vaikai žiedavo filmus. Pala. Kuro stovėdavo. Čia kažkoks video YouTube? Ne, seni. Faktas yra. Čia HBO. Tu nežaidė filmą? Ne, pala. O tu iš tikrųjų dabar nežinai šitą faktą? Ne. Seni jisai aš nesigilinu. Seni jisai pastatė namą, kad ten, kur mėgodavo tėvai,
ir jis mėgodavo su vaikais, jau raudona vėliava, būdavo labai ilgas medinis koridorius, kad girdėtum žingsnis, kad spėtų apsirengti kaip pisa vaiką, karočiu. Galimai. Galimai, pisa vaiką. Buvo smokimo kambarėlis, seniai, kur suveido. Vaikai, kur žaidžia kambarį ir tipo... Blet, Michael Jackson. Ufai. Man patiko tai, kad Michael Jacksono fetišas buvo berniukai, kad jie turėdavo tiesiog atsukšikmę ir žamtis. Jo, kol jis... Čia buvo jo dalykas. Jo. Ir spenelis, kad glostytų jam. Jo, jo. Va čia jo dalykas buvo, sen. Va čia, va... Aš ir aš duodam įbėkį per Baltijos televiziją muzikiniai kaukiai. Yeah. Vis dar Michael Jackson. Karbanotais plaukais. Yeah. Koks nors, blėt, duodantis plaukys darys. Aš buvau pakartok. Ar pakartok. Paftari. Jo, kur parodijas darydavo. Ten, kur Stasilytės visi skečiai, nu, daug skečių atėjo ten selo. Jo. Šostavskas. Taip labai gerai. Jo, buvo top, top. Žaras darė, man atrodo, ten jis Kevičių. Jo, jo, jo. Ir Vienpolskis Jacksoną darė. Žinai, Jacksoną gali pasirinkti iš skirtingų erų. Gali pasirinkti, kai jam 5 metai buvo. Jis pasirinko iš Jackson 5. Ne, jisai pasirinko. Žinai, vat jokingiausia yra tas, kai lietuvis daro amerikietį. Čia apie Lietuvą daug pasako. Kai darai parodė Amerikos dainininko, baltus dantis įsidedi tuos, žinai, tokius... Išbalint. Vos ne vampyro. Jo, vos ne vampyro. Tuos tik tai nupjauna. Ir kiek tai apie mūsų šalį pasako, kad tu parodijuoji žmogų, oi, jisai baltais dantis. Oi, jis išsniegano šypsina. Nes baltą, aišku, su Lolo Blackface'ą darė, Louis Armstrong'ą darė. Sakau, čia batų tepalus? Jo, aš batų tepalus. Batų tepalus. Tai Jampolskis nedarė, bet blėt balto šipsenyti. Žinai. Dabar norėčiau pamatyti Jacksono parodiją, kaip apžaista pedofilija. Skandalą visą. Jo. Ir tu dabar pavandyk žmogui paaiškinti, kuris nėra girdėjęs apie pedofiliją, kuris jau su kompaktu Jacksonas. Pala, kas... O kas ta pedofilija? O kaip dabar yra... Ai, tu nori pasakyti, ai, ten tas teismas, kur ten bandė iš jo apgauti jį ir pinigų prist... Ne, seni, prieš 20 metų galvojom, kad bandė apgauti, bet dabar žinom daugiau. Bet dabar yra vis tiek, ne, tas daktaras, kuris išrašė vaistus, kuris realiai įvykdė pedofilų mirties bausmę, jisai dabar yra kalinamas, ar jis išteisė? Aš visiškai nebežinau šitos istorijos. Aš nežinau, ar sėdi, bet aš manau, jisai buvo priverstas, tų vaistų prirašyti jam, nes ten Jacksonui, reikėjo daug fizinių krūvį atlaikyti, nes jo ten, visiukai tokia, o jam jau buvo ten pidisas. Praktiškai. Kiam 7 gal, man atrodo. Jis mirė, ne? Jo. Ne, jisai, žiūrėk, aš dabar kažką čia žiūrėjau. Arklio vaistų varytų. Jo. Ne, arklio vaistų, o jį migdydavo su šituo, su narkoze. Tiesiog darydavo paprastą narkozę. Ir jis vadindavo kažkaip tai šiltas pienas. Warm milk. Kaip Hitleris, blė. Taip, nes negalėtų... Tokį grinai Hitlerio dienotvarkė atsikelė. Crystal meth cocktails. We are the world. Tada ant žemėlapio kažką pabraižo. Kur maždaug vokiečiai reiktų, kur važiuoti, žinai. Blešim Hitlerio buvo. Hitleriai 3-9 kem antri, blėt, zaibys. Jo metai buvo, jo. Seniai, Alpėse, karočiai, realio irštvai. Tau daktaras Crystal Meth kokteiliuką sutvarko. Iš ryto, žinai, tokį, žinai, meši. Miaukė. Nuotakytė, seniai, nuotakytė. Šaukta makaro. O nori kartu gal? Šaukta makaro. Na, Pasimbilstam, nachai. Jo, ir jisai tada atsistojasi, blė. Tai žiūrėk, blė, čia Europa, ne? Čia Europa žemėlė. Nu gerai, žiūrėk, mes čia esam. Aš norėčiau, kad per šiandien nueitumėm iki čia. Ir žinai... Žiūrėjom. Blė. Žinai, kur per tas... Blė, kaip zaibys, seniai. Per vidurą seniai. Kaip aš noriu dabar galvoju. Įsidėjo, kaip imsim pasaulyje. Pala, seniai, pamatysi. Jo, kad teik, palaikysiu tave. Ateik, apsikabinti. Ja, varam į parūkyti į Alpes. Galim vidurį. Seniai, blėt, aš pavargau bunkerį būt. Galim biški į Alpes išlėkti, seniai. Bet paliesk, galim. O kur, kodėl šlapia kokia? Šlapia. Seniai, forma. O kur šlapia? Maloni, lygi. Seniai, Hugo Boss. Seniai, žinai, kad Hugo Boss? Žinau. Hugo Boss dizainino nacių uniformas. Šitą visi gerai, čia nebus icebreakeris kažko. Jo, seniai, Hugo Boss. Hugo Boss. Kur pirkai du broliai? Du broliai.
pats Hugo bossas, blėt, pats Hugo bossas. Na. Hugo bossas yra pats savo bossas. Laisvoro bossas. Ir tada jisai persunda blėtas armijas, biškį kas 20 km į priekį. Ir tada sen, laisvas laikas, blėt, free time. Jo, jo, priesis valandėlis. Klausi nesinori. Jau valgyti jau priėdęs. Savikūros. A, girdė, a, yra dar ta koktyliu? Jo, girdė. A, jau. A, kur tas, kur tas? Jebra, pataisyk dar tą. Ta, ir šviesą tarp dydo. Joje, biškį reiktų, kad blėt nenumuštų, kaip tik, kad biškį. Muzoną gali, gal kokio? Gali muzoną. A turi plokštelę kokią gerą? A girdi, ar dar tie tankai nebus? Nu, ne, sen, kol tu prasiverši, prata, ai, tai dar puh. Tai. Aš apu, kaip man? Darbu, sen, pirmainis darbu, reik naujas atakas. Tai visur sakė, kad jis dėl to norėjo visko greito, kad greitai vyktų, nes jiems per lietai keitėsi. Yeah. Žinai, jis nenorėjo į long term karo, jisai blitz, yeah, dėl ko išrado blitzą. Nes jiems dabar, skambink. Nu tai jiem, skambink ir paklausk. Sakyk, kad su manim esi. Sakyk, kad nuo Hitlerio sakyk. Alio, labą dieną. Gebelsai. Nuo Hitlerio, ar atakuojat jau? Žiūrėk, sakyk, tegu užima Stalingradą. Ar galit, Lenkiją. Ai, pisam Lenkiją. Galit viską užimt. Žiūrėkit, į Prancūziją einam, į Varšuvą. Norvegiją, ble. Sakyk, namai, perduok, kad namai. Palauk, negaliu kalbėti dabar. Perduok, kad nuo Hitlerio. Ką sakė? Sakė, kad dabar naktis. Jie mėgsta. A, jo, ten blėt Lenkiai, ten, ach, ten hui nebūtų. Kiek, pusę valandą. Davai, dar pasiekam, dar pusę valandą. Davai, dar pa... Kur jūs eis? Kur jūs eis? Blėt, seni, bet man bomba, skambinu. Alpės esam. Nušauk, pasiekam. Tegu nušavo. Jo, gali tą į kažkokią stovyklėlę ten išvežti Lenkiją? Jo, o mokslį dinėt, seni, čia yra, blėt, seni, Alpėse, čia šlaitu ir, bet paskui. Visam, seni. Dabar išsiaiškinam dėl Lenkijos, dabar išsiaiškinam. Varom, seni, kaip zaibys bus. Seni, blėt, kaip zaibys, šiaip. Alpės šiaip yra, hoje. Aš nieko nebematau, na. Žiūrį, kaip rugsėjo pirmą praėjo jum ir jūsų vaikam? Gerai, praėjo buvo... Aš rugsėjo pirmą, aš tik supratau, kad mes vaikus bendramžius su Rolka turim, kad pranas, kad mano mažasis ir Rolkas vyrysis. Iš tikrųjų. Jūs į pirmą klasę būdoje? Abu 2.14 būdų. No. Man sunku patikėti, kad yra žmonių gimusi 21 amžiai. 2.14. Jo, dabar, kai žiūri tenį, vat, kai sakėm, tenisą žiūri, pizė senį į kasą deda merga, du antrais gimus. Tu gali patikėti? No, aš Facebook'e net neprimčiau blėti draugus, nes, nu, tipo... Nesutampa. Kelinti metai dabar yra šiaip. 2.1. Vis dar. Aš vengiu, mes visi pirmą paskui nuvarėm kažkur tai pasidėti ir taip atpratę, išnei kaip tipo Nidoj buvom pripratę, taip pasėdė, ten šiekį rėkį, ką nori. Ir mes ateinam ir restiką vakare, žinai, ir taip kažką ten visi šnipždasi, žinai. Visi šnipždasi ir mes tokie, vai, ir, o mes vedindėlį su vaikais, taip buvo kažkaip ir su Jeva. Ir nu ten kažką bandom ramiai, pieždinai. Ir vaikai nerimsta taip ir taip sėdi, motėjukas toksai, žinai. Kažką garsiai pradėjo kalbėti, mes taip, štiliau vaikai, nu, o kodėl tiliau? Nu, tai matot, niekas vaikų neima su savimi kavinė, nu, tai kavinėse nebūna vaikų. A, aš noriu kakų. Ir mes tokią sujevą pradėjom žiūrėti. Jis sako, ai, dėl to neima vaikų niekas. Jo, kur jau biški self-conscious, toksai, kuris supranta savo vietą, ta prasme, kiek jisai įtako, žinai, kur vaikai, blėt, maži, nesupranta, atrodo, jie nesupranta, čia yra nesupranta, kad juos, kad jie yra dalis kažko, didesnė. Ir jau pirmokai, biški tokie jau supranta, kad jie lemia, gali paveikti pasaulį įvykius, ane? Ne, tai, pakreipti tai, kažkokį. Nu, situacijos yra, tipo, nes kai mažas vaikas, jis kaip tankiukas, toks eina ir eina. Poch viskas. O kai vaikas jau didesnis, jie supranta, kad situacijos yra. Jie gali kažką pasakyti, pažiūrėti. Jie, tipo, žinai, reakcijas mėgsta gaudyti. Jo atsireugia, jisai žiūri, ar tu, tipo, čia sureagavai su pika ir ne. Aš tai praną gerai pastebėjau, kad jisai jau sesė eina į trečią klasę. Jisai į pirmą klasę. Jam kaip ir viskas aišku, kas dabar bus, kaip ką daryti.
kokios kančios. Jo. Ir jis, kurį čia duoda pysti. Cecilija jau iš pat... Šita šliuha. Šita Sandra. Boksliukė. Sandra yra Sandra. Sandra visada Sandra. Visais laikais Sandra. Sandra yra Sandra. Kur aš atvežiau Praną ir Rugsėjo pirmą ir jis, žinai, kur... Nu, aš nedirbsiu visi. Ne, gerai, aš gali 2 metų sankčiau gerai, paleisti. Gerai, aš 12 metų dabar čia sėdėsiu, bet aš nedirbsiu. Darbo tipais nedirbsiu. Nu, gerai, aš suprantu, čia yra mokykla. Nu, čia grinai kaip pat į kalėjimą. Aš suprantu. Kur dabar vaikai eina į mokyklą kaip į kalėjimą, kur sako, kai mane paleis, aš vis tiek nedirbsiu. Jo, aš visi, aš... Galit man čia laikyt, bet aš tai nedirbsiu. Jam yra įdomu, jam dabar fulė kažkas, bet jisai taip... Nu, tiesiog, jis... Bet žinai, kas yra zaibys? Kokį dalyką pastebėjau, jis atvarė visiškai nauji žmonės, visiškai nauji vaikai, ne vieną pažįstamą. Mm. Atvarė, pasižiūrėjo, pis mergaitė kažkokią jį pašnekino, jo klasiokė, tokia labai labai faina pirmokė. Su gerais papai. Ką? švies. Plėta, švies, žinai tą. Tai jinai pašnekina jį, jisai kažką ha-ha-ha-ha-ha-ha, kitas bohuriukas toks labai panašus, ir jie jau žiūriu, vienas kitas, ir jie iškart jau bendrauja. Trys, nėra, žinai, tokio, jo. Nėra, nieks neteisė. Mes būdom naini nuo mamas, babazarinį minutę ir vėl prie mamas. Jo, kitas, jo, kur, jo, ir dar teliuk, ten, kaip teliuk, baigsi, ten, kaip teliuks, nu, toks. Ir va, ta, tu ir turi tą tokį tempę, blėt, nu, baig tempyt. Dabar praniukas, tipo... Jo, jo, jo. Tau kai reikės pasakyti. O su ko tu pranai kalbi? Ne tavo reikalas. Tai aš supratau, kad jiem, blėt, zaibystų į mokyklą yra. Nes labai. Jie yra apsaugoti, jie yra prižiūrimi, juos stebi psichologai, nevyksta kol kas dar. Neterrorizuoja. Nieks nieko neterrorizuoja, užkertamas kelias visokiam patyčiam ir panašiai. Aš nežinau, kaip visuose mokyklose matyti visuose. Ne, nu bet psichologai būna valstybinėse mokyklose. Būna, būtinai. Būna, tai mano mokyklose viskas, buvo. Ne? Taip, taip. Taip, bet o būna taip, kad jie stebi pamokas? Pas mus nebūdo. O vat, nežinau, ir pas mus nebūdo, pas mus pas psichiją eindavo tik tai debilai. Jo, tai pas socialinę, dabar socialinę, ne. Ne, psichologija buvo, pas ne, psichiją. Blema, žinok, dabar vaikus iš mokyklos įmo ir jie pyksta, sako, kodėl taip pat ankstėtų? Manęs irgi, pavyzdžiui. Bet tu atvažiuok. Pamokas, bet aš noriu dar būti. Na. Ir man čia, žinok, yra geriausias ženklas, kad jisai reikiamoj vietoj yra. Kad tu jau nebereikalingas. Ne, nereikalingas. Man tai, aš tai norėdavau būti mokyklo, aš tai norėdavau eiti ją. O jie, tipo, žinai, turi minę, kad nori keliauti. Man va tas va yra didžiausia kaip. Aš manau, praeis, žinok, po poros metų. Ne, praeis. Mes turėjom labai fainą diskusiją. Gali būt, galo atras. mes turėjom diskusiją, va čia ne diskusiją, džiaugiamės. Tipo, sėdim, vakaruojam visi vasarą, vakarienę ten valgom ir pys mūsų hebra visa. O mes galim važiuoti visi vieni patys į ten į kabaką kažkokį. Į šitą kažkur. Nu jo, netoli tenai, bet su dviračiais, be jokių tėvų priežiūros, pasimt pinigų ir visi nuvaryt, pavalgyt, užsisakyt, pasėdėti po ir nu, ne, su draugeliai. Sen, įsivaizduok, jie visą laiką laksto aplink namus, tipo, su dviračiais. Ir sugalvojo, man tada prana sumutėjimą, ne, kad sako, mes galim keliu, tipo, nuvažiuoti iki kempingo ir atgal. Bet būsit atsargus, jo būsim. Jie dviesi nuvaro. Bet mes, sako, daurėsim daug kartų. Nes, sako, nuvažiuojat, grįžtat, pasirodot. Nuvaro, grįžta. Patauk trys jau, nuvaro grįžta, keturiesi prisijungia, mes jau sėdim ten, žinai, vinelė, lūtį gerim, nieks nenori, tai jisai vaikais užsiima. O jie tarpusai užsiima. Blemba, jau pėstė varo šešiesi su dviračiais, žinai. Gengas jau. Gengas, ja. Šitie Sons of Anarchy. Taip, grįžta ir prieina, tėdė, mes norim ten pasilikti. Ja. Ir ką jūs ten darysit? Valgysim pizzą. Valgysim pizzą. Ir keptą duoną. Jo. O aš sakau, ir atsigert norim. O sakau, ką jūs nori atsigert? Kolas? Ne, negalima. Gazuota. Jo. Pies, yra duodum, kažkas da, plauk, aš daug pyrisą, kažkas da 25, žodžiu, gražos, beveik nesulaukim, bet esmė, pies tie su vėlika, sen nuvaro, kestas nuvarė fotkas padaryti, dviračiai, kempingai išmėtyti, gal 6 dviračiai, blėt, sėdi prie sėdi, stalo. Kabakė, herotlyfa, Matėjus, sen Matėjus babkės, Matėjus, man iš kabinės babkės, taip. Sen, dabar aš tam parodys, kaip man buvo, tu būsi aš būsiu mano mama, ne? Yeah. Ir tu paklausk manis, ar galiu nuvažiuoti į kempingą su dviračiu. Mama, galiu su kempingą su dviračiu važiuoti.
toks buvo, labiau toks, ne buvo mantelį. Jo? Ta prasme, kad jo. Pizzas, esi gavis ant pizzas pinigų, kad nėra, sąžininkai. Bled, aš esu, turėjau etapą, kur aš ant visko gaudavau pinigų. A, bet kai buvo tėvai prasimuši tuo metu, jo, vienu jo, metu, ne? Jo, jo, turėjau labai daug visko. Tai... Bled, nežinau, gal kada nors galės jau šnekėti apie tuos laikus ir apie... Memoarus. Bled, man hui znai, nežinau. Bet buvo tokių, kad ojojoj. Bled, man, pažiūrėjau, man duodavo, aš Palangoje būdavau su mama arba su tėčiu, man duodavo, pažiūrėjau, 10 litų pabūti dieną. Ir išvarydavo tėvai, pažiūrėjau, prie jūros, seniai, aš varau į monetinę tą, kur kapeikas mėta. Pasikeliu kiekvieną. Ir stoviu, laukiu, tipo, kol kas, tipo, lopai primėtis, turistai primėtis. Kol jau kaba ant pat galo jau. Ir tada aš atsimenu, seniai, tik, pamėtai, tau iškrenta mėsos gabalas, paėmė išsikeitį į babkes, aš atsimenu, atsigerdavau, tipo, limonado, pavalgydavau koldūno, o be šitam būdavo kurhausas prieš sudegant koldų ir dar likdavau su 10 litų. Pas man su pinigais buvo taip gyvenime. Aš užaugau niekur, tada neturėjom nieko, tada pradėjom turėti, tada buvo visko ir tada nebuvo iš vis nieko, kur reikėdavo nešt priduot bonkės, kad nusipirktum aliejaus brolio. Tipo, kad blin išėjti iš to. Nes buvo miltai, vanduo ir kiaušai iš kaimo. Jo, brolio lėjus būdavo, eidavo iš bonkių pinigų. Jo, iš pridotų bonkių pinigų. Pridotų butelių. Būdavo aliejus ir kiek liks nuo aliejus. Jau nebelieka aliejus, tai tada eini į balkoną, paimi ten, kur jau yra atsargė sukrauta, naini. Ir dar duok dievę sėkmingai grįžt, blėt, su tuo iš priduotuvės iki parduotuvės daryti, nes ten, blėt, visokių urlaganų, marozų, tą litą aštuom parsinešt, kol nenureketuotų. Būdavo. Aš atsimenu, dabar va, tu pasakai apie pizzą, seniai, atsimenu, dar buvau pizzas nevalgęs gyvenime, mes Palangoj buvom, aišku, gyvendavom ten, blėt, barakose Palangoj, nu ten, kur net nežinotum, kad yra bendrabučiai, ten yra bendrabučiai, žinai, pasiemam ten kambarį bendrabučio su spiralė vandeniu išsivyrinė, Ir niekad neįdavom į kavinę, seniai, kur iš maksimas perikį krabą mišrainę, nes kavinė nėra babkį valį. Ir einam kažkada nuo jūros ir pradėjo smarkiai lyt ir buvom priversti užsukti kavinę. Ir tipo ten buvo toks angaras, pripūstas kažkoks. Čia kur tai Palangoje? Šventoje ar Palangoje? Palangoje, man atrodo, žinau. Tai gal čia Napilis koks nors? Gali būt, jo. Ir einam. Ir net atsėdam prie stalo, sėdi ten mano mama, ten jos draugų, ten kokie 5 suaugėliai, aš viens iš vaikų, nes nu, tai buvo, kad mano, neturėjau amžiaus savo draugų, mamos draugų kompanijai. Mm-hmm. Ir net sėdim prie kito stalo, kur mano amžiaus bičiukų sėdi. Ir toks, ir atneša meniu, ir pizzas yra. Seniai, aš nežinau, kas ta pizza realiai, bet žiūri, tas vaikas valgo pizza ir tu žinai, tu ne, dar nežinai, kas tai yra, bet tu nori. Bet tu žinai, kad tai bus geriausias maistas pasaulyje. Ir aš sėdžiu, jo, mama, čia gal pizza susisakė, eik, čia nesąmonė, čia kainas kažkas nesąmoninga. Batoną su sūriu aš to pirksiu, čia už tokius pinigus. Ir toks. O skauda. Jo. Ir mamai pritarė, kad mama geriau jaukasi, nors iš tikrųjų, blėt, aš tikiuosi, bet tas vaikas blogiau už mane dabar gyvena. Žinai, kur, blėt, tuo, ir aš tai taip ir nenupirko, ne? Ne, aš sėdžiu, žiūri tą vaiką, blėt, ir jisai toks, žinai, kur, jo. Atsisėdė, kur net nenortas, nu, taip. Jo, kemšo, trečią pizzą šiandien valgo. Būtų gal pažaisti su juo. Gaira. Pažaisti. Matau tave su tais triusikais, kur užsitempis te, kūtis tarsi. Va tos spalvos tokios, tavo languotis. Perpet, žinai, kur. Sumaikį ten. Su mergaitiška striukė, kur čia tokie, blėt, tie karaliu. Jo, jie, tie. Tokie. Kur užtraukimai įsipurbūt. Ir va taip atraukinėjai, žinai. Apikaklė. Kur, žinai, užtraukti. Kapišonų sėdėti. Ir tiek matai, sėdėti, blėt, prie stalo. Žaidimas toks būdavo, seniai. Taip, čia būdavo, manęs... Tos duonos. Seniai, aš vakar su Jėva mes kažką kalbam ten apie žaisus, ten perka, žinai, Jėva, o, mano vaikystės, ten kažkas sako, o Grolko, koks tavo buvo vaikystės žaislas?
Smėlis, blėt. Sen, mano vaikystėj, kokie žaislai? Blėt, smėlis, viskas. Aš smėlio dėžę ir ten kažką... Nuvarėm į Lego Landą. Savo pramogų. Taip, viskas. Nuvarėm į Lego House. Lego House yra Lego muziejus, ten meno kūriniai didžiuliai iš didžiuliai milžiniški. Ir Lego muziejus, didelis kvadratas tokiam, kur eini aplinkui, visa ekspozicija ir to kvadrato vidury dar kambarys, kur apvalus stalas, vėl pristatyti visokių Lego tam pristatytų, bet tu prieini prie tokio didelio ekrano, kaip planšetė. Ir ten yra nuo pat pirmo, įsivaizduok tokias kaip, nu, per lentynas tu slinkia, ne? Nuo pat pirmo Lego žaisliuko iki pat paskutinio visi kada nors sukurti Lego modeliai. Eina šiek. Ir visa ta lentyna. Ir tu eini per metus. Ir atpažįsts tos. Ir tu gali susirinkti į lentyną savo Lego visus, kuriuos turėjai. Eina našk. Seni, kur aš galvojau, kad čia yra mano labai geri legai, kur, blėt, aš juos detalę saugodavau. Aš pasižiūrėjau, kokie tuo metu dar būdo. Su kokie žaidė, tarkim, Vokietijos vaikai. Jo, Danijos, Bilundo, blėt, vaikai. Ir aš susidėjau visavo skrebinę, blėt. Ir aš pažiūrėjau, blėt, koks ubogas, blėt. Jo, seni, mes geriausia, aš ką turėjau, katerį. Už 20 litų, man atrodo, kainavo, ar 50 gal net litų kateris, kur sudėjo per 7 minutės, kur ta apatinė dugnas yra viena dalis, monolita. Ir toks varyliuką. Su oranžiniu šaltu. Seni, mano pirmas buvo raudonas, kaip dabar atsimenu, formulės vienas raudona mašinytė, bet irgi dėžutė, va tokia dydžio dėžutė. Ir aš tą patį vakarą jį išrinkau ir surinkau 3 kartus, seni. Aš surinkau, išrinkau, numariau pas kaimyną parodyti. Tada surinkau ir išrinkau, grįžau namo ir dar kartą surinkau ir išrinkau. Aš pasižiūrėjau, ieškojau labai tokio, buvo riterių linija ir buvo katapulta padaryta. Aš turėjau iš riterių linijos vežimą. Seri. Kur sėdėjo priekį du su botagu. Lego Knights buvo, ne? Jo, ar kažkoks. Ir ten buvo toksai slibinas, kur su dviem ugnėm iš nosės. Ir aš atsimenu... Ir tas ugnis kaip kardą galėdavo į nosį. Jo, nes jinai tilpdavo į nosį ir į ranką. Ir toks ugninis kardas, seni, kaip aš kilinau. Ir ten buvo... Ir aš atsimenu, man parvežė tą Lego, tai buvo mano didžiausias ever gautas Lego. Ir aš atsimenu, aš paimu tą dėžę, taip va, laikau tą dėžę ir galvau, pizda. Ir ten gal 3 ar 4 žmogeliukai jau buvo prie, o gal 2 tik. Nu kur pizda, žodžiu. Kosmos. Ir... Ten su šalmais, man buvo, blėt, žmogeliukas su šalmu, buvo... Ir arklys dar žinai, buvo, man atrodo, stiklas vas daro. Arklio priekinės kojos, o taip va galėdavo. Orklys, nedarydavo, monolitas. Gal ir ne. Pilies būdavo dar arklys, seniai, atsimeni? Jo, krokodilas. Ne, buvo ir arklys, buvo ir arklys. Be žodžių. Ir aš integracija gera. Ir aš einu, blėt. Ai, nu kad čia, blėt, kur kad tu čia, nekonkuruosi juos. Ir aš einu, iešku ir pasižiūriu. Ir ten realaus dydžio tą dėžutį. Sen, žinai, man vaikui. Jo, jo. Didžiausia? Va, dėžutį. Kur, toks, žinai, taip suspaudė širdį save žiūrint. O šia... Iš tos perspektyvos, iš vaikystės. Aš kaip gyvenau Viršuliškėse, va čia madoj būdavo, kai užėjai į mados prekybos centrą, tipo, būdavo iš karto Lego, kaip pasakyti, nu tokia krautuvėlė, salelė. Ir aš atsimenu, seniai, Lego gaudavai vieną kartą per metus, per kalėdas. Ir aš eidavau, seniai, jeigu geras būdavo. Aš gaudavau Lego, tai kartais kaitėtis pareidavau. O aš pareidavau tą pardę ir aš stoviu ir žiūriu. Ir aš atsimenu, buvau užsupardavėjęs, draugavęs, blėt. Na, man parodo, pavartai dėžutę, atgal padėti. Kaip dabar atsimenu, Lego Creators, kur geltonas dėžės. Pažiūri, seniai, atgal pastatai, stovi. Turėtų, blėt, ir visą dieną galėdai stovėti parduotuvėj, žiūrėti, blėt, į Lego. Ja. Aš dabar pasprandėjau. Nes būdo visada parduotuvės šiaip konstruktoriai sukonstruoti jau paprastai, su tokio plastikiniu ten uždengti. Pasprandėjau, kad dabar yra 2 dėžės tokias Lego, jau čia pats, blėt, galėsiu ir statyti. Sar. Aš ateisiu tau padėsiu, blėt. Pas mane Rusi galiu ateiti. Žinai ką, aš yra valtis, seniai, yra valtis. Iš Lego? Na, Lego. Žinat, bet žinat, kas yra skaudžiausia, kad kai tu Lego neturėdavai, svajodavai apie tuos didžiausius ir tau pasitenkinimą vis tiek didžiulį keldavo, mano mama ten pažinojo pardavėją, kuri praeinant visada, ar nu kai jau išeidavo naujas žurnalas, duodavo Lego maišą,
Ir žurnalą. Ir į jį dėdavo tą žurnalą, kur visi tie modeliai išėjo. Kur tu sėdi, blėt, aš esu visus Lego sustatęs mintysę, esu žaidęs, kur tu užtenka žiūrėti paveiksliuką ir tu ten, žinai, kaip tu žaidi. Bet aš žodžiu tą kvapą sendę. Jo, tu, blėt, tie laivai, tai piratų. Bet kur man, žinai, kas sprogdino smegenis, kad ant kiekvieno to mažiuko čiupuko Lego buvo užrašyta. Bet, nes ant kitų knock-off visų tenai, blėt, bricks ir taip toliau, tokie didesni, man tas kruopštumas atrodė... Nes aš tuo metu galvoju, kad jie surankavęs išlaipa. Jo, tas toks mažas dalelytas. Okay, sveina, ir aš atsimenu, kai motėjus į tai gimę, blema, aš tiek pirdau Lego, bet aš supratau, kad čia ne jam aš pirdau savo. Savo, jo. Aš konstruodavau ir dovanodavau jam jau pažaisiu konstruotą, bet man būdavo noras turėti ir konstruotą, aš atsimenu. Tai čia lygiai tas pats ir dabar įgyvendinę savo vaikystės svajonės. Taip. Nu, gilminė vieną nusipirko Fine Friends, Central Perk, visą kavinę sukonstravo pati savo, kur jai... Su Čengleriu. Su visai. Su Čengleriu, džiui. Bet Hebrai, nu, tipo, yra tas toksai, me. Aš, žinai, geriausiai mūsų vaikų visų, ne tai, kad mūsų vaikų, bet šiaip, vat šitos kartos ateinančios, tiek jie yra matę visko, tiek jau gauna informacijos, netgi ir tie, kurie gal negali prisiliesti vaikai prie visko, bet vis tiek, nu, pamato per YouTube'ą, per teliką ar per dar Easy kažką, jo. Kur... Nėra deficito, ne? Aš sakau, Cecilija, patiko Legolendus. Ir žinai, kur tu matai vaiką? Mm. Fainiai. Jo, žinai ką, skaniai pavalgėm tam omletą. Jo, viešbutis, bet žinai ką, aš man nelabai supratau gal to interjero sprendimo su tom išoriniam kriaukliam, man gal nelabai skanu buvo. Jo, nes, pavyzdžiui, man kaip neaukštam žmogui, ne? Stiklo durį. aš gal nesu gal labai pratusi prie stiklo durį, man gal privatumo kažkiek trūko. Man labai taip, netipiko, kaip tėvelį, kad kvapai gal nėra tokios ventiliacijos, kaip, pavyzdžiui, kituose viešbučiuose, ar ne, kurie investuoja į vapus. Jo, aš pavyzdžiui, iš tų Lego kaladėlių sudėliau šuniuką, o gavau kiaušinienę. Mat, tas va gal nelabai supratau. O gerai, gavo, gal... mes pabuvom Legolendę, bet aš vis tiek noriu į Disneylandą. Kada mes Disneylandą varysim? Jo. Ar ten taip pat chujovai? Ar... Jo. Aš žinai ką, aš buvau mačiusi filmą Jurassic Park, man tie dinozaurai gal labiau ne. Gal tas įdomu būtų? Jo, gal man gal tos dinozaurus gyvus gal net labiau patiktų, negu tas plasmasės gal. Nu, aš pasakysiu trumpai. Žinau, čia tavo tėti svajonė, viską, bet Aš tikėjausi daugiau. Pavyzdžiui, mes turim biškį gal tokių įdomesnių, žinai, jūs ten vis tiek su šienu šikną valydama, jums gal tas plastikas ten įdomu, bet man, pavyzdžiui, nežinau. Aš to čia geriau Lambo gamyklą ar kažką. Aš norėčiau žirgo. Jo, aš norėčiau žirgo. O ko tu norėtum dukrelę? Žirgo. Aš norėčiau žirgo, nes man ta plastikas vis tiek jisai nesakyti. Jo, jisai gamtą teršia, žinai, nes, pavyzdžiui, tu žinai, kad, pavyzdžiui, ramiam vandenyje yra Vokietijos dydžio plastiko visas sala, žinai, kur man gal jau, žinai, trečioj klasė jau man iškešiau pasaulio mačius, tai man jau tas plastikas gal nelabai išta. Tėti, aš tavo azijetą, Jo, seniukai, kas aš tau, gal tu mane ten įdarbinti norėjai, aš, žinai, kaip uždirb tau, reikia pinigėlį trūksta. Oi, gerai, žinai ką, ponai. Nueinam į laiškų temą. Jo, mes norim pasakyti. Jo, mes galvojam, bus daug įdomiau, jeigu mes kiekvieną laidą duosim jum temą, kurį jūs mums siūsit laiškus, nes kai mes duodam temą, tada visi žmonės, kurie paprastai nerašytų, galvo, o, aš turiu ką pasakyti šitą temą, ir tada mes gaunam įdomių laiškų. Tai pirma tema bus, visi einant prie vaikų, visa kita, yra žmonių, kurie nebūtinai nori vaikų. Jo. Arba galvoja, ar nori vaikų, mat, kaip, pavyzdžiui, aš, kaip Rokas, žinai, nu, jis šiaip įsivaikinti norėtų, kiek žino, ne? Jo. Matau, kad Rokas norėtų, kad tygas nors įsivaikinti. Jo, tai mes apsūkim, visi sako, blėt, vaikai geriausias dalykas, parašykit tie, kurie turi vaikų, bet nemano, kad vaikai yra čia pizda geriausias dalykas, kad čia išgelbės jūsų gyvenimą, tai parašykit nuoširdų laišką tiem žmonėm, kurie galvoja, ar reikia vaiko ir nori išgirsti kitą nuomonę. Aš manau, labai įdomių laiškų gausim. Privatumas 100% garantuotas. Blogiausias patirtis su savo vaikais. Vyresni galbūt žmonės, kurie jau užauginę savo vaikus, praauginę yra išlepę. Jeigu jūs esat normalūs tėvai, bet nesuprantat, kokį demoną auginat, nes būna. Galbūt jūs tikėtės, kad vaikas čia pizda atsakymas visas problemas, o jis tiesiog yra viso gyvenimo. Toks, va, blėt, kvapas namie. Jo.
Gal, gal yra kažkokių nuotykių, išgyvenimų ir šiaip suvokimų atėjusių, kai atėjo vaikai jūsų gyvenimą. Aš sąžiningai jo dėl savęs šitą temą noriu paskaityti laiškus. Noriu, kad pagaliau žmonės sąžiningai, nes būna, kur tipo pageri su nu, ten žmonėm, kurie turi vaikų ir, nu tai kaip vaikai tipo zaibys, ble, žinok, galbūt, kad per daug šitos vaikus iš aukštų. Tai yra pats sunkiausias gyvenime. Sprendimus, ne? Sprendimas. Nei našta, nei... Nu, ble, čia yra... Tuo pačiu metu ir baimė didžiulė, ir tokia pati didžiulė meilė. Tai tos du nesuderinami jausmai, kuriuos tu išgyveni dėl kažkokio žmogaus, ir tu žinai, kad tu išgyvensi tol, kol tu numirsi. Ir tau pats svarbiausias dalykas, kad tu pirmiau numirtum už juos. Arba tave vaikus nužudyti gali. Arba ir tokiu atveju. Kaip buvo plungiai. Visur seniai, visur. Ja, bet yra vaikai naujausias, naujausias perpijoje motinai mėgančiai gerklė. Bakurėlis suvinioja į kilimą, į nuvarį kiemį prie elektrinės pastatį, kaip tiesiog, kaip kauji. Kad paimtų kažkas išvežtų. Kad kažkas nesupras, tipo, kad jis... Į savo kilimą, nu, ar nesupras niekas? Nu, tipo, žinai, kaip... kažkas paliko gal. Nu, dulkis. Pėdutės išlindo. Sulėsi, mamai perpijo gerklis. Eik, snakui. Bet yra tokių istorijų, jeigu panašių jums yra nutikę. Rašykit. Gavot vaiką su peiliu virš galvos. Seni, va čia va yra gyvenimo ironija, kur tu visą gyvenimą paskiri vaikui ir atimu iš tą gyvybę. E-mailas tas pats. Negyvas eteris. Jo, viskas grįž į savo vežės, mes tiesiog atėjom į TV bokštą, galvojom, bus cool sezoną atidaryt. Tarp kitko, ateikit čia, pavalgit, pagert, mes labai skaniai pavalgėm. Labai skanu buvo. Ir vaizdas nerealus. Jo, pabūkit, pažiūrėkit, mes visi buvom tik mokyklai čia, ne? Man, aš atsivežiau savo mamą. Šiaip iš tikrųjų, labai smagi vieta susitikti su tėvais. Mano mama sakė, nebuvo čia 30 metų. Mes atėjom su mama tiesiog pasibūti televizijos bokštą. Atvažiuokit čia, ne tik į aukščiausią vietą Lietuvoje, bet ir... Jozapinės kalnas. Ir dėl to, kad pasidžiaugtumėm, prisimintumėm istoriją, pamatytumėm tas vietas, kur laisvės kovotojai savo gyvybę atidavė, ką mes dabar jau gražiai švenčiam, jau netgi nebegedimo švenčiam laisvės gynėjai dieną, atvarykit į suvalgyt kepsinį kavos išgerti. Ta proga beštrageną arba Kijevo kortą. Man lašiša buvo labai sveikia. O aš valgiu višto belenkas. O rokelis keulė. Visi patenkintas savo kažką. Patenkintas. Tai apžiūrėkite Lietuvos sostinę, suprasit, kokiam miške mes, blėt, gyvenam. Kaip faina iš tikrųjų, ne? Ir kodėl čia vadinasi žaliausia Europos sostinė. Tai va, viską pasakėm, išpardavimas 2% yra mūsų... negyvaseteris.lt. Merčo, kuris buvo... turim tam tikrų segmentų, kur, pavyzdžiui, žmonėms neatsijėmė grįžo pas mus, kur kažkas tai tenai tiesiog gražino, cancelino ar panašiai. Jeigu norit už buvo pagaminta, dėl to nebegamina, o tiesiog yra jau kažką. Tada jo, turėsim džinglą jau kitą savaitę, jau jisai kepamas yra visiškai. Būsim rimtas podcast su džinglu, su outro. Ir būsim podcastas, kur... Labai gerai sutikau mergaitę čia prekybos centre vienam kavą jinai man darė. Sako, grįžtat jau? Jo. Bet sako, nieks nepasikeis. Sako, ne. O sako, o nebus svečių? Sako, ne, busim trys. Ačiū Dievui. Sako, man šitie yra geriausi. Sako, kai nėra, sako, tik nieko nekeiskit. Tegu viskas. Ne, nieko nekeisim. Studiją grįšim jau kitą savaitę. Studija viskas tvarkoja, nes degus stovi... Gal esam dar biškelį tokie parūdėję, reik biški patept, kai ką, sugrįšim su naujom temom, su kokiom mes nešnekėjom. Jo, nes visa šita, kas buvo, kaip čia šnekėjom, nebuvo tipinis patkė, ane? Labai keista dinamika. Jo, pašnekėjom savo labiau gal. Tai jeigu jum kažkas biški nepatiko, nesiparinkit. Grįšim studiją, grįš visos temos, grįš į top 3 padarysim, turim labai gerų visokių. Aš manau, kad gal galvoja per vasarą. Mes realiai kaip šunis. Darysim, jo. Kaip šunis, kurie pasilgė savo šeimininkų, elgėsi neadekvačiai, tai mes irgi visas puses. Daugiau, žinai, daugiau judėjom, daugiau mišėjom ant grindų, bet ateina ruduotams susparos metas. Prašau labai. Rugsėjo 10 artėja, pažiūrėsim, kas čia vyks. Rugsėjo 11. Rugsėjo 11 ir visokių kitokių datų. Šala oras. Kyla noras. Kyla noras.
Zaibys grįžt, žinokit, pasiims. Trečias sezonas. Ačiū, kad žiūrėt. Ačiū Jums labai. Super. Dabar visam 105 tūkstančių peržiūrų. Per trečią sezoną, karočiui. Ha, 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 ha. Nice.